Sveiki, gyvi visi, susirinkę į mūsų pačią pradžią šios dienos, gyvenant Saulės keliu, gyvenant su Saulė, Saulė šviečia visiems. Ir labai džiaugiamės, kad galėjo į šiandien atvykti iš labai toli, iš Molėtų krašto, žymiausias Lietuvos etnoastronomas, nacionalinės Basanavičiaus premijos laureatas Jonas Vaiškūnas. Šiandien jis tai iki pietų paskaitą savo skaitys ir po pietų iš karto Jonui sakiau ir mes visi žinom, kad darbo diena, tai labai daug linkėjimų nuo pažįstamų kolegų kultūrininkų, kurie tiesiog neturėjo galimybės iš savo darbo vietos išėjai, bet mes viską sumuojam ir paskui paviešinsim, bet šiandien kaip tik neviešinom, kad ir nuotoliu bus galima klausytis, labai norėjom sulaukti gyvai, tai kas atėjo gyvai, labai ačiū ir žodis jums tada. Tai džiaugiuosi, būdamas naujoje erdvėje, kurios nesu niekada matęs, jūs persikėlėte į tą erdvę, sako neseniai, prieš metus, ir šiaip nauja erdvė Šiauliai, aš labai jos pažįstu, todėl man tikrai malonu čia būti ir gal kiek atrodytų keistoka, kad aš šitą visą kalbėjimą, kuris sąlyginai pavadintas Saulės kelias, bandysiu pritempti arba kaip susieti su Šiaulių miesto įvaizdžiu. Šiaulių nepažindamas, tai gal ir privalumas savotiškas, nežiūrėsiu iš mitologinių aukštumų, iš tradicijų, nežinodamas tų Šiaulių kasdienybės bėdų, kurios kartais žalia žmonių nuotaiką, kažkaip tai sugadina, kad va, norėjom vieno, turim kitą. Perskaičiau studiją, kurioje buvo viskas aprašyta, kaip jūs manote apie ateitį, kaip galima tą įvaizdį Šiaulių kelti. Iš tikrųjų, ten yra gerų minčių, bet pamatysite, kad dabar kalbėsiu apie mitologiją, apie senus laikus, apie taip vadinamą pagonybę ir Saulės vaizdinį. Atrodys, kad tai tiesiog nesusiję su Šiauliais, bet viskas susiję. Viskas bus susiję su tuo, ką čia matom, su šito ženklu ir iš esmės tai bus jo ištakos ir tie dalykai, kurie šiandien iš tikrųjų rūpim šiuolaikiniam žmogui. Bet pradėsim iš toli. Taigi tikriausiai visi žinome, čia nereikia priminti tos priešistorės, kad Saulė buvo laikoma pagarboje. Mūsų senajame tikėjime, senojo pasaulėžiūroje ir tos pasaulėžiūros atspindžiai šiuolaikinėje kultūroje, liaudis krikščioniškai, jie niekur nedingo. Tiesiog keičiasi ideologijos, keičiasi pasaulėžiūros, religijos netgi kinta, tačiau senieji vaizdiniai keliauja ir jie keliauja į šiuolaikinį 21 amžių ir dabar dailininkų darbuose ir visur kitur, kaip Algirdas Julius Greimas, mūsų semiotikas garsus įstatė, niekas nelaužia iš piršto. Jeigu tu įsijauti, jeigu tu kuri iš savęs, tai kuri iš tikrųjų dalykus, kurie buvo kuriami amžiams. Galbūt galim pasakyti, kad kūryba ir kaip amžinoji ugnis, tu jį gali užgesti, tu ją atkuri ir vėl ta pati ugnis, ir vėl ta pati kūryba, ir vėl ta pati dvasia. Jei ko nors nesupranti protų, tai jausmai vis tiek tą išsaugoja. Ir menininkai, kurie turi labai gerą jautrumą, jausena iš tikrųjų tą pajėgus atkurti. Beje, Karlas Gustavas Jungas, kuris kalba apie žinosių simbolius, jisai sako, kad archetipas, taip vadina tokius pasikartojančius simbolius, net nepriklausomai nuo kultūrų, religijų ir tradicijų, tai neįgimta struktūra žmoguje, kad jisai gimė ir, reiškia, turi tą paveiksliuką, bet įgimta galimybė prie tam tikrų aplinkybių atkurti vėl tą patį, kas buvo nuolat atkuriama. Kai sutampa tokios sąlygos, žmogus pradeda kaip ką kalbėjimas. Jeigu išsaugoji kalbą, tai prie tam tikrų aplinkybių pasakysi tos pačius žodžius, meilės arba susižavėjimo, kurios pasakydavo prieš tave gyvenę žmonės. Štai kas yra štai taip pat. Dabar labai man šitas labai patinka ženklas, visa mano medžiaga iš tikrųjų pagrįs šitą meninį
atradimą, nežinau, meninį atkūrimą va šito vaizdinio, kaip čia viskas atrodo, tai fantastinis ženklas ir Šiauliai jau iš karto, nieks, joks miestas beje neturi tokio ženklo, kur būtų tokia gili mitologija, tokie gilūs dalykai. Vilniaus geležinis vilkas gerai, bet kur jūs matote, jo nėra, o Šiauliai savo būtent dvasinės ištakas iš šito ženklų išreiškia. Taigi, eikime prie tų senovių. Apie Saulę. Galima daug kalbėti ir etnologinį vos ne pranešimą iš tikrųjų čia padaryti apie Saulės gerbimą, garbinimą, bet aš tik tai gal pabandysiu pradžiai trumpai priminti. Štai pavyzdžiui, Saulės gerbimas. Nu, tai visi istoriniai šaltiniai, kurie kalba apie mūsų seną įtikėjimą, beveik visada pamini, kad garbino žalčius, miškus, medžius, Saulė, mėnulis, žvaigždės. Tai čia tokia klasika. Nu, tai reiškia aplinka, kurioje gyvena. Pradedam nuo žemės, žalčiai, medžiai ir staiga žvaigždė, Saulė, mėnulis. Gerbė aplinką. Koks nors nacionalinio parko direktorius, taip gerai, ir dabar, kad tai būtų, tai nereikėtų ten saugoti ir užtvarų statyti. Tai iš vien Saulės gerbimas, jis išlieka tautos, o kai negalima rodyti pirštu, negalima po Saulės laidos dirbti, negalima po Saulės laidos pasakyti net padėk Dievę, nes žmogus dirba ne Dievui, ne savo velniui. Kitaip sakant, Saulės gerbimas išlieka, nes Saulės vaidmo žmogus gyvenime tas pats, tiesiog sakant, nieks nepasikeitė. Tik mes gal nesamoningai daugelį dalykų darom. Pavyzdžiui, laiko sutiojimas Saulės atžvilgiu. Ir daug kas žmonių supyksta, pripratę prie pastovaus laikrodinio laiko. Ir staiga Saulės laikas verčia pasukti rodiklę laikrodinį laiką derinti prie Saulės, įsivaizduojate. Ir mes savaime sakom, kad blogai, nes mes pripratom šitaip. O iš tikrųjų senovėje tai žmonės keldavosi su Saulė. Ir jeigu keldavosi su Saulė ir guldavosi su Saulėlydžiu, reiškia visą laiką jūs linko, jie niekad neturėjo pastovaus nustatyto laiko. Laikas buvo toks kaip oras. Oras toks plaukia, tai toks, tokie darbai, tokie nuotaikai, kad tu prie to taikaisi. Nes Saulė taikosi prie tavo laikrodžio, o tu taikaisi prie Saulės. Štai tas irgi galima su Saulė dirbti. Saulė ir orai atskira tema, irgi neaptarinėsiu, puikiai žinot, kaip pagal Saulę šiandien mes, dar kartais ir žmonės, ir stulpai, ir ratilai apie Saulę. Jeigu Saulė žmogui rodo orą, o oras, aišku, žemdirbiai buvo žymiai svarbesnis negu mums šiandien, kurie galime automobilį iš vienos vietos į kitą pervažiuoti ir oras nesvarbus. Tiem, kas svarbu, tie moka bendrausiu Saulę ir orą keisti. Jūs irgi šitą žinote, kad močiutė kaime, gal jinai negali ten iki bažnyčios naitį jau senutę, bet orą pakeisti virš savo daržai negali. Tai yra burtai, pietarai. Taigi ta medžiaga labai gausia, prašyta kartą. Saulės užtemimas. Mes šiandien apie tą Saulės užtemimą tiek prisiklausę, nes žmonės anksčiau nežinojo, kad tiek yra užtemimų. Dabar visur internete mes matom. Astrologija, kokia nors tenai Lolita, praneša, kad bus Saulės užtemimas ir visiems galas. Nes labai blogai. Tai iš tikrųjų, kas kartais mes savo senasias tradicijas iškreipiame ir kalbame niekus, nes Saulės užtemimas, tai yra, kai iš tikrųjų tu matai užtemo Saulės. Jeigu mano šešėlis krenta ant jūsų, tai užtemimas yra, jeigu nekrenta, o krenta kažkur kitur, tai čia užtemimo nėra. Taigi užtemimai iš šio laikiniai globaliai visuomeniai, kai yra internetas, vyksta Afrikoje, mes sakom, kad Saulės užtemimas, tai Lietuvoje visi turi saugotis. Tai tas pats, kad praneštų New York'e lyja lietus, o jūs pasimkite skėlį, nes lietus lyjuose. Savo globalų, jeigu lyja, tai lyja. Nieko panašaus. Dar kartą kartuoju, kad žmonės viskas stebėjo savo atžvilgį. Užtemimas, kai iš tikrųjų užtemimas, o ne kai kur tenai, jam tikrai kažkas vyksta. Karas, kai karas vyksta, o ne kur nors tenai. Tai tas užtemimas ir pataisų sureikšminimas vėlgi kaip ženklas. Įsivaizduojam, kad tą Saulę užtemsta, jeigu ten mano šaulė, čia matote juodą diską. Žinoma, tai yra ženklas, kuris perspėja žmogų, nes kelių ženklų sustok, susimastyk, supikai, lėčiau nebuvo. Todėl žmogui reikėjo gamtinių ženklų, kad jie pasakytų jam, o dabar tu sustok. Nes jeigu tu nesustosi, tau Saulė gali netitemti. Tu pasakykit 21-ąjį žmonės, tikrai netitems. Jį visi žinote, kad atitems. Bet jeigu Saulė kai atitems, tai aš jau nebus, nes tu nesustoji. Tai netitems tau niekada. Tai šitai yra žmogui ženklai. Jinai užtemo ir tu netkaipi dėmesio, tu ilgėsi apie kalbėjusi žvanginimai ginklais, juk Saulė tave perspėja. Vieną kartą Saulė užtems ir niekada netitems.
Kada tai bus, tai mes mirsime. Taigi Saulė sako, žmogau, pagalvok, tu trapiam kelyje saugotis. Vat kelio ženklas, atstojantis ir lėčiau ir į kairį, ir tai bus viską. Kai gyvenime nebuvo dirbtinių ženklų, žmogus turėjo Saulę. Ir jis matėsi tą ženklas iš visur, buvo visiems. Jūs važiuojate, sulėtinate, kur ženklas tam ruožė, paskui vėl lėkite kaip padujas, o šitas ženklas sako, visi startai. Kalendoriniam rate, apie kurį kalbėsim atskirai, tai buvo dienos, kur reikia sustoti. Vėl rodė Saulė. Saulė rodė, kada pradėti darbą, kada baigti, kada keltis, kada gulti, kada sustoti, išvesti, o ne dirbti darbus, dar naktį, kažko nedaigį dieną. Iš tikrųjų, Saulė yra mūsų gyvybė, mūsų šviesa, kuri sako, ir kiek valgyti per dieną, netgi Saulė sako, jūs atsimenate, kad gandras atneša pavakarius ir gandras ant uodegos jos išneša įskrisdamas. Jei čia po pavasario lygiadienio, kai dienos darosi ilgesnės už naktį, žmonės valgo dar vieną kartą. O kadangi buvo šiaip jau įprasta pusryčiai pietus vakarienė, tai Saulė rodo, kad prieš pusryčiai dar turi būti pavakariai. Penki valgymai, neblogai ar ne? Tai aišku, kad neprisėsit, matyt, valgymas bus toks paskirstytas penkis kartus, paskui trys. Kas čia yra? Saulės dieta, ne? Puiki Saulės dieta. Va, ir žiūri, visi vaikštų tie liekni gražus, nes pagal Saulę valgo. Nu, penkis kartus aš nevalgau, dabar dieną, du, ir neaišku, tai gerai. Taigi, iš tikrųjų, Saulė sako žmogui, laiką rodo. Paskui matysim, aš parodysiu, kaip atsiranda Saulė ir erdvės matas tam pasaulio, kryptis pasaulio šalis. Ir kartu jo elgesio ženklas, ką žmogus turi daryti, kiek dirbti, kur sustoti, kada švesti, kada ilsėtis. Tai jeigu trumpai, aišku, dar Saulė buvo stebima ir rimčiau. Čia aš kalbėjau, ką dabar tautosaka sako, bet mūsų istoriniai šaltiniai kalba apie Saulės kelio per dangų stebėjimą ir mums tai kiek neįprasta, nes mes galvojam, kad šio laikinis mokslas tik tai atnešė į mūsų gyvenimą dangų šviesų stebėjimus, tikslius skaičiavimus, kurie yra, kaip jie šlenka, pasirodo ne, ir mokslo tokio Lietuvoje nebuvo, kaimo žmonės jau sekė Saulės kelią ir miestuose, kur buvo daugiau žmonių, kur buvo šventvietės, na dabar pagoniškom, vadinam, senojo tikėjimo, tai ten buvo stebėjimų vietos, kuriuose kaip observatorijoje, kurioje buvo sakoma Saulės kelią. Tai irgi parodysiu pavyzdžiais, kad matytumėt, kaip tai vyko. Tai tie stebėjimai kūrė žmonėms priemonės, kalendorių, mes turėjom savo kalendorių. Žinoma, ta šviesuomenė, kurios tada vadino žiniai, dabar žodis, dabar visiškai suprantamas, ar ne, žiniatinkis, tai internetas, jau kompiuteris, ten, kur informacija, o žiniai, kai žmonės atsišventė perimti žinias iš prieš tai gyvenusių ir kūrusių ir saugoti, gausinti ir perduoti į ateitį. Aišku, mes čia kalbėsim tada apie žinius kaip mokslininkus ir žinius kaip švietimo darbuotojus. Tarp kitko, taip pat noriu pasakyti, kad ir studijoje įvaizdžio Šiaulių buvo atkirtas dienas švietimas, šviesa, kalbant apie Saulę, išvietimas ir šviesa. Tai vada, kaip tai susiję? Mūsų kalba būtent tuos dalykus sieja. Aš dažnai, kai priimu lankytojus prie aukuro ir primenu jam vaizdiniam žinosios ugnies vaizdiniam, žinojo ugnis, ir ką jums šiešio atrankom, tikrai galėjo tektam žinai, na, pavyzdžiui, čia žinojo ugnis, matote, kuri degė nuo 2000 metų prieš mūsų erą, kai baltai iš čia suformavo. Ir dabar aš čia stoviu ir pat prie tos pačios ugnies. Taip neįmanoma, kad tai būtų, kaipgi. Reikėtų miesto apie tai, kurie ten prižiūrėtų, malkas sirstų, valgydintų, kaip Beresnevičius sakė, kad tokia amžinai ugnį turėtų išaukti šventvietę ir gyvenvietę, kuri rūpinasi, kad ugnis dergtų. Nu, kaip Visaginė, kad reaktorius veiktų gyveno miestą. Tai iš tikrųjų tokios vietos buvo. Na, o stovėjimas prie žinosios ugnies, kaip žinia, ugnis žmogui reikalinga, kad šviesą pratestų ir į tamsą, kai saulės nėra, tai jis sujungia. Visą parą ratą uždaro. Jeigu stovi prie amžinosios ugnies, tai tavo žodžiai skamba ne taip kaip mano. Aš tik mokslininkas, kuris bando atkurti senąją pasaulyje žiūrį, kaip uždėsiu savo ugnį. O tas, kur stovi prie amžinosios ugnies, klaus, ko nori.
geležinį vilką sapnavai, ar tavo lyga kokia, žymys iš karto atsako, nes prieš tai kur ugnis vaizdinė, ką reiškia vaizdinės priemonės, ką jos sako, tai ugnis kaip vaizdinė daiktinė priemonė, sakytų, kad kūryba perimta, prieš tai kūrė žmonės, perdavė ugnį, bet kadangi jinai reiškia daugiau kūryba švietimą žinias, tai mes išsaugojame visą tai, o kaip jinai perdodama, ugnis juk nekalba, žmogus žinys prie jos, perėmės kūrybą, stovi ir dalinės švietimas, kūryba, švietimas, ugnis pradeda kalbėti, kaip vadinti, kitaip sakant, ta veikla apibūdinama žodžiai susijusiai su ugnimi, tas pats ir su saule. Ir švietimas, kūryba, čia tie dalykai irgi apie ją apaugo, kol to vaizdinio mes neatsisakome, nedingsta tie vaizdiniai. Nu, pavadinkime švietimą edukaciją, pavyzdžiui. O kūryba, nežinau, kreišinu kokiu, ir iš karto dings visi šitie vaizdiniai, tai bus tiesiog negyvi žodžiai. Jie susiję su vaizdiniai, žodžiai turi šaknis, veda vaizdinis. Taigi kalba yra vienas iš būdų, kaip atkurti senąją pasaulio žiūrą. Vienas iš pagrindinių būdų. Turime tik dievų vardus, ar ne? Ir mes kartais, o kas jie tokie? Ir jau nuo vardo pradedame ieškoti, nes yra šaknis, nes žodžiai turi reikšmės. O jeigu vardai būtų pavadinti dievas numeris pirmas, numeris antras, tai viskas, jie nieko nereiškia. Ta prasme, sąlyginai arba svetimai žodžiais, kurie reikšmų neturi toje pasaulio žiūroje, toje kalboje. Jie negyvi kalbėtų, reikėtų žodino, kuriame jau būtų parašyta, bet kada lyg knygų baltai neturėjo, o viską, kaip sakom, patikėjo kalbai, atminčiai, žodžiai ir žodžiai įsirbė tą žinias. Užtat tose kitos pasaulyje žiūros svetimas, kuriems ateido arba dido pakeisti mūsų tikėjimą, jos atė, reikia sunaikinti kalbą, jei lyg knygų neturi, sudegintumėm tas knygas, nes kai knygą rašai visko užmiršti, mums rašai telefonu savo. Atsimenu, ten knygutė ir pamirštai. Ne, dabar žmonai, kad paskambinti, tai nieko nežinai. O kai jeigu neusirašai įsimenė, tada tu visur laisvas. Taigi iš tikrųjų, raštas, geras dalykas, atradimas, tai vėlyvas. Dalykas mūsų baltų genčių atžvilgiu, mes kartais dėjojame, kad gaila, kad neužrašyta visą. Ir kažkas tada pasako, prūsų užrašė anksčiau, kur jie yra, iš viso nėra. Užrašyti reiškia patikėti išoriniai laikmenai, kompiuteriai. Pas vieną dieną viskas įsimagnetino arba išmagnetino kryžiuočiai. Ir tu, aš kalavijuočiai šiuo atveju saulės mūšio, jeigu kontekste, ir tu nieko nežinai. Žodis išsaugo. Todėl, kol yra žodis, yra patarlės, priežodžiai, tai pasakojimai, mislės, kalendorinės ir kitokios dainos. Tautosaka palyginimai, na vienu žodžiu, pats žodis kaip po toks, kol jie yra visas pasakojimas atkūrimas, tarsi plokštelė yra, tai ką dabar uždėjo, pasukai pradėjo groti, įspausti į kalbą, į kalbos tautos kūrinius, kalba yra ne viena, yra tautosaka. Gerai, dabar, tada grįžkime, tai maždaug paaiškinau tą aplinką, kurioje būtent ta pasaulė žiūra reiškėsi, žodis iš jų vienas iš svarbiausių, tai noriu dabar tiesiog parodyti tiesiog kaip praktinius dalykus, kurie buvo susijęti su saulė. Na, žinys, saulė, taip, va, čia Lizdeikos paveikslas ir šalia saulės. Taigi žinių žinios apie saulę, taip sakykime. Ir jeigu paimta svarbiausia, kokia labai sena susitikimas su saulė, tai va ši, nu, saulės laikrodis. Žiūrėkit. Prieš einant prie laikrodžio, jau šešėlis krenta, čia rytas, jeigu rytas, tai reikia saulė parodyti. Na, jie neišlindo saulė Šiauliuose. Ir reikia priminti, kad galima nesmigti pagaliau. Gal tu koks nors dar primityvus žmogus, kaip šią beždžionę, tu negali paimti pagaliau. Ne, nu, sako, pas beždžionę pirštas, tu tokius išvintis, ne, šiukų karstusi, o pagaliau paimti, nu, negali, jie krenta iš ledalų. Tai įsivaizduoju, kaip pirmykštė bendruomenė, kokia nors tai žmogus. Darosi žmogumi ir įrankių dar gal neturi, bet jau turi akis, ar ne, ką jis mato, kad saulė pateka, keliasi ir žinoma, tamsa skraido ir jis pradeda keltis. Tai saulė yra matu, ir žodis lietuviškas matyti, matuoti, matas, reiškia pirmojų matu, kai žmogus pradeda matyti, ryte saulėje patekėjus, tu pradedi matyti. Aišku, dabar elektra ten įsijungs, žibintuviai, bet imkime tą gamtinę aplinką, kurioje žmogus pradeda matyti ryte. Jis tai nematė. Nu, išimtis tai unatis, mėnulis. Bet nėra. Ir tu matai, ką tu matai? Tu matai laiką. Laikas, rytas, keliamės, ar ne? Rytas, pusryčiai, kryptis kokia, rytai. Reiškia, saulė savo tekėjimu, kadangi tuo metu projektuojasi į žemę, nereikia tau projektuoti, kaip šiaurinė žvaigždė. Tam pats nuleidi mintis, o čia jinai nusileidusi, tiksliau dar nepakilusi. Duoda kryptį ir laiką tau. Ir štai mes turime rytą, rytus ir pusryčius.
valgomės dieną, oi, ilga arba netrumpa ir reikės daug nuveikti. Tada keliesi ir eini. Ir tada, žinoma, tu, jeigu akimis matuoji, jeigu pirmas matas saulė ir akis, remiasi saulė ir akis, tai tu tikrai įsidėmėsi tą, kai jinai koks į kalną aukščiausią tašką. Matai, dabar jau akisę nuleidi tą saulę, jinai iš kai pusė, kryptis vietus, laikas pietus ir valgom vienas. Trys, gerai, čia lietuvių kalba, angliškai jau būtų trys skirtingi žodžiai. Dabar saulė pasisuko, leidžiasi, leidžiasi ir tai matai vakarai, vakaras, vakarėlė. Na tai va trys pavalgymai, jeigu saulė jau eis ilgesnį kelią, bus ir penki, bet iš esmės tai yra matai, kuriuos mato žmogaus akis. Ir tai va saulės laikrodis, kurį aš dabar rodau, atsiranda tada, kai žmogui, žmogus pradeda mąstyti ir jam reikia dienoje atsiranda žmogiškųjų darbų, kurių jis nespėja padaryti. Įrankių nėra, gerų nėra, galimybių, galių nėra, bet reikia padaryti tos darbus. Per šviesų laiką, tai iš ką reikia padaryti žmogus, man. Neužtektų tų trijų gairių, o reikėtų sudalinti laiką į smulkesnės daleles. Ir laikas būtų paskirtas, tai vadintųsi dienotą. Jeigu va šitą atkarą pasaulyje praeina, darom tą, paskui bus pertrauka, atidarymas objektų, reiškia, kad nesipindėčiau, o paskui vėl paskaita, tada vakarienė ir aš turiu viską iš eilės daryti. Jūs galvokite apie žmogų, kurio sąmonė dar, jam reikia susitelkti, kad iš vis padarytų iš eilės, nu, tuo katinas gyvūnas nepadarys, žmogus turi čia sąmonė, dalina laiką šviesų į daleles ir paskiria darbų. Kaip čia viskas tai iš eilės, sako, iš eilės, akmens amžiaus, senolis jaunoliai, iš eilės. O kokia eilė? O eilė tokia, reiškia, tu šešėlį turi saulės, tu negali kelių danguje sudalinti atkarpėlėmis. Nes tik trys tau aiškiai įsidėmėti nuo gairės, bet kai jau tu turi šešėlį, supranti, kad jos linktis dabar atžvilgių žemės, slenka šešėlis trumpėja, keičiasi, atitinka saulės linkimą danguje. Tu turi valandą, sąlyginai, vadinkime, tas atkarpas tiek žmogus ten susibrėž, darbų valandą. Jos bus paskirtos kažkokiai veiklai. Žinok, kaip tai dabar vadinasi? Dienotvarkė. Pirmykščio žmogaus dienotvarkė, saulės kelias sudalina pyragą šitą šviesų gabalą į daleles. Ir žmogus čia darysiu tą, kai baigsiu tą tada šitą, reikia spėti, o paskui tą. Ir viskas galų gale vakare padaryta. Kaip sakom, išlaikysim, išliksim, viskas padaryti. Tai laikas žmogų išlaiko. Jeigu žmogus laiko nepraleidžia, tai leidžia padaryti, kaip aš jautauju. Rimtai sakau, pinigai, turi pinigų, koks įtumas, koks laikas, visada tų gerybių, tų darbų galima užsisakyti, nusipirkti, apmokėti ir tai nepriklausys nuo laiko. Rugsėjai nereikia sėti, o tam nereikia skelti, nes pinigai ryšo. Bet senovės žmogus susijęs su tikrų saulės laikų keliasi. Ne dėl to, kad čia saulė kelias ir būtinai reikia. Nors močiutė boksnoja kokį nors tau žagarų iš šoną kelti saulę aukštai visą dieną pramėguosi. Tai atrodo tik tai kažkokia senovė žmonių paprotys kažkoks. Bet iš tikrųjų tai yra sugebėjimas išsilaikyti. Mes laiką dabar daliname atkarpomis ir tas laikas prabėga saulės lenkant. Ir saulės laikrodis reiškia leidžia šviesų laikotams uždalinčią nereikia, nes tu eini miegoti, tu guli. Bet vėliau atsiranda jau įvardinimai iš tų laiko tarpų bendri. Tai aš norėjau tik parodyti jums, kadangi visą tai yra prašyta, paimti ir parodyti, kaip, pavyzdžiui, Daukantas kalba, kad pavadinimai to laiko paros, žmogus kai laikrodžio neturėjo, jis duoda 24 ir 25 pavadinimus, aš jau daugiau negu valandų. Ir aš tik taip, jeigu sugebėsiu čia greit surasti, aš tik taip paskaitysiu, kokie tie pavadinimai, kad jūs pamatytumėt, kaip žmonės mato smulkiai tą laiko kaitą ir kaip jie gražiai įvardina. Tai susiję būtų šviesa, daugiausia tie pavadinimai susiję su šviesos būsena. O kad žmonės šviesą matė kitaip, negu mes dabar matome, tai dar fotografai mato. Fotografai vakare yra toks laikas, kai, oi, labai gerai fotografuoti toks apšvietimas. Tai važiuokit, visą dieną tas apšvietimas keičiasi priklausomai nuo saulės padėties. Valanda prieš saulėlydį, atrodo, fotografai pamišęs, fotoprasti šlapko, sako, netrukdy. Tai pasirodo, kitas laikas gali būti pagal šviesą nustatytas. Aš kažkada savo tėvo amžinatilsį Stanislovo klausiau, užrašinėjau tautosaką, sakau, kaip jūs vidudienį nustatydavot? Nu, laikrodžio nedarydavom, sako, va šešėlis krenta, jeigu peržengi šešėlį,
Taip, vidudienis. Jeigu dar ne, neperžengi, dar per ilgas, tai ne vidudienis. Iš žmogaus sukiasi jo šešėlį. Maždaug sutampa taip, kad peržengus vidudienį šešėlį, žinai, kad vidudienis. Ir aš tada gudriai primerkiu akį ir sakau, nu, bet jeigu apsiniauku, o reikia gyvulius ginti pogulio, nes vasarą gindavo vidurvasi. Į daržinės, nes gyviai labai puola, pasilsėdavo pieminis ir vesdavo vėl atgal į ganyklas. O jeigu saulės nėra, jeigu apsiniaukia, pagal ugnies spalvą. Sako, dabar gali lėktuką, jeigu noriu žiūrėti, jo spalva kitokia. Beros geltonumas kitoks jis. O jau kai tik po vidudienio, jau vėl pasikeiš. Jis vaidėjo, kodėl? Todėl, kad spalvos yra nuo saulės, nuo saulės. Bus ruduo pilkas, pilkas, pilkas. Ir laukia tų pragiedrulių sausio mėnesį po saulėgrįžos. Tai va čia, nu, paskaitysiu keletą, gal daug kanto paskaitysiu. Va čia yra daug, aš užrašinėjau tos irgi pavadinimus. Tai va daug kanto turiu čia 24. Nu tai pirmas, sambrieškis arba priekštas. Tai Lietuvoje kartais ir vakare, taip sakoma, o čia ryte sambrėšės arba priekšta, tai prieš saulį tekant. Dabar santėmis, oi ne, atsiprašau, čia pradeda nuo vakaro. Čia būtent sambrėškis toje Lietuvoje dalyje, priekšta, kur vakare, vakare priekšta. Yra kažkurioje Lietuvos vietoje, Lietuvos berods Lietuvoje, kai priekšta, tai aukšta. Čia yra vakar, sambrėškis arba priekšta. Antras, santėmis arba sutemo. Tai va, tik vakaras, tik tai tada vakaras. Ir prieš vakarą tas sambrėštis, sutemos, tada vakaras. Tada nuo vakarės, nuo vakarės, nuo vakarės, iš vakarės. Tai penktas jau, iš vakarės. Vat vien vakaro penki pavadinimai. Neskirtinti sinonimai, tai to paties laiko seka. Tada naktovidis. Tada jau po iš vakarių naktovidis, paskui įmygis. Tada pirmieji gaidžiai. Tada antrieji gaidžiai, tada prieš aušrą. O gaidžiai, kai jau antrieji gaidžiai, tada laikas vadinsis po antrųjų gaidžių prieš aušrą. Tada vadinasi aušta arba švinta. Švinta. Tada mažoji pusrytėlė. Mažoji pusrytėlė. Žmogus jau čia atsikėlės, aišku, nes pusrytėlė jau žmogus yra iš aušro, iš aušro po pusrytėlės. Tada saulėtėkis. Va, tik dabar saulėtikis. Mes šitą vadinam rytą, tik pats rūtą atsikeliam ir rytas. Ne tai, kad saulėtikis saulė per kačiargą jau patybus. Nu ir va, o čia jau žmonės saulėtikis, tada didysis pusrytis. O didžiojo pusryčio 16 laiko valanda prieš pietis. 17 valanda pietai arba pusdienis. 18 pakaitis, va čia pakaitis. Tai kada gindavo tos gyvulius, nes pakaitis tai labai jau karšta būna vasarą. Kai diena ilga ir tada reikia, nu, kai kas ir, kai kuriuose šalyse siesta, ten vadina, eina prigulti žmonės, netgi žmonės, ne tik gyvuliai. 19 valanda po pakaičio, 20 po pusdienio, tik dabar dar po pusdienio, tada 21 valanda pavakarėje ir tada 22 valanda mažoji pavakarėlė, 23 valanda vakarop. Ir 24 saulėlydis. Ir viskas. Dabar jau darbai nutraukiami, nieko daugiau nedarysim. Iš tikrųjų, etnografiniuose regionuose, Žemaitijoje, Aukštaitijoje, skiriasi tie pavadinimai lietuvių kalbos žodynė. Jie, ačiū Dievui, daug kas išlikę, galima suprasti ir pasižiūrėti. Dabar kitas dalykas. Atrodo, gal saulės kelią ir parodo jo tris lankus. Tai kad jūs matytume, kai saulė būna aukštai ir aso šventė, saulė eina atitinkamai ir teka šiaurės rytuose, nors prašyta va, žmonių tradicijoje jau užmiršta tokių vasaros aukštieji rytai. Atsiminkit, vasaros aukštieji rytai, nes saulė eina aukštai, teka ir eina aukštai. Ir leidžiasi vasaros aukštieji vakarai. Ir smetoniškose, ne tik tautosakoje tas atsimenama, bet ir smetoniškose vadovėliuose buvo gamtos pažinimo šitas ratas nupaišyta, kad vaikas žinotų iš kur vasarą, iš kur šventės, iš kur tas dalykas kyla. Žiemos saulėgrįžos metu saulė teko dabar vadina pietryčius, tačiau pietų žiemos žemėjai rytai. Ir ta saulė va taip žemai tepakyva, tik 12 laipsnių. 12 laipsnių. 12 laipsnių virš horizonto daugiau nepatils. Visiškas. Šventės nutemos apie turi leidžiasi čia, jie modernėjai vakarai. Na, per vidurį, per šitų krypčių, rytai vakarai vadiname tą geografinę dabar kryptis, kurią mes piešime. Čia tai būtų suvidurkinta kryptis, ar ne, nes yra kraštinės kryptis. O čia vidurinė. Tarsi mes gyventume pusiaujį.
Kai saulė visada teko maždaug čia, čia teka ir leidžiasi ten. Tik pusiaulė saulė eina per zenitą, o pas mus eina mūsų patrimoje, eina vidutinį savo kelią. Tarp vasaros saulėgrybės, žiemos, ir čia pavasarį ir rudens lygalinis. Taip ir keičiasi metų laikai. Šitas supratimas leidžia žmonėm, jeigu žiema, vasara, pavasaris, ruduo, keičiasi nuo saulės aukščio pietuose, vadinkime, aukščiausiai, kai būna virš horizonto, kai vien jau čia 12, na, o ten jau bus visi 24 laipsniai. Tai, reiškia, pastebėjus šitas kryptis, aš geriau sakiau, kai saulė teka ne tik laikas, bet ir kryptis rytais, vakarai, pietus, bet čia daugiau krypčių parodyti. Ir ne vieni rytai, trys arba du, o vidurinį visada išvesiu, bet du kraštiniai rytai. Jeigu vidurinis, tai trys rytai tada, nuo kurių viskas paskui keisi, čia tarpinėse padėtysi. Ir trys vakarai. Tai važiuokit, jeigu sujungti tas kryptis, mes gauname tai, ir aš čia ištiesinčiau ar šono šešių spindulių žvaigždė. Šiaurė pietus išlaikant kryptį, kurią žmonės su ta lazda nustatydavo pagal trumpiausią šešėlį, jinai visada nekintanti ir kintančios kryptis čia vėdo. Tai šitą dalyką jūs galite matyti šitą pasaulio supratimą, galite matyti mūsų segmentinėse žvaigždėse, nežinau, aš čia gal nepateikiu paveiksliukų apie tai, bet segmentinės žvaigždės būtent yra šeši spinduliai. Atsimenate segmentinės žvaigždės, priežastės, vertės, anšuostinės kampės, visai spinduliai, bet dažniausiai. Tu tam centre, paskui jūs pamatysit baltų kelią. Visur dominuoja va tos segmentinės žvaigždės. Ir čia mes kartais vadinam saulutė. Vėl tiesiai su šiaulių ženklu siejasi, bet tai nėra saulutė šiuo atveju. Aš parodžiu, kad tai susiję su saule, bet tai šitą ženklą šešių spindulių žvaigždė, jinai atsiranda, kai žmogus suvokia laiko ir erdvės matus. Mato laiko, o mato, kai stebi išėjęs nuolat gyvendamas apie savo sunkybę, apie savo kiemą, tai atsiranda pasaulis. Tai yra kryptis, laiko ir erdvės matai. Erdvės ir laiko matai, kurie duoda pasaulį. Reiškia, šitą ženklą reikėtų vadinti ne saulutę, o pasaulį. Bet kai vadinam saulutę, turim omenyje, kad pasaulio be saulės nebūtų, kad saulės judėjimas, saulės buvimas ir horizontas, tai kūrė šitą mūsų pasaulį ir jo laiką ir erdvę, na tai tik supaprasti. Iš tikrųjų, tai yra pasaulio centras yra čia, o pasaulis sukasi tiek, kiek saulė apšviečia, tiek ir to pasaulio mes turime. Falus pasaulis ir saulė iš viršaus keliavome, jie apšviesdama. Tai lietuvių kalba iš tikrųjų išsaugo. Ir toj studijoje buvo būtent ten pabrėžta apie Šiaulių įvaizdį, kad būtent saulė mums primena, kad pasaulį, kaip pagrindinį pasaulio erdvės ir laiko kūrėją. Na tai taip išeitų, na vis noriu pasit matą, bet čia žmogus atžiūrį matą, bet ne kūrė pasaulį. Saulė kūrė pasaulį ir aišku, kad jos visi mitologiniai vaizdiniai, jos garbinimas iš to kyla. Ne taip, kad toj čia garbina, nes buvo nieko, reiškia, nu, nežinojo mokslinių žinių ir baimės garbina ten saulę arba perkūną. Taip niekada nebuvo. Jie jautė jos galę, o mes šiandien užmirštame, kokią galę duoda saulė, kokią galę duoda perkūnas. Ir kodėl melsdavosi žmonės, kad išgriaudėjo viską prasikėtų. Šventą Jurgį paskui pradinėje pradėjo melsis Šventą Jurgį. Taigi, rodžiu, šitą ženklą, šitą labai visada prisiminkate, nes tai mūsų pasaulis, kuriam mes gyvenime ir niekas nepasikeitė. Tai žmogus dabar turi kryptis jau. Gali saulės nesimatyti, bet žinos, ten žemo žemėje ir taip už toks kalnelis, o kur šitas piliakalnis ar ąžuolas saugo, tai čia vakar, kad jis visą tada šitą vietovę, kurį aplinkai įvardino. Ir aš noriu pasidaryti vieną dalyką, kurį paskui užmiršiu, man labai jisai labai didelį įspūdį palikęs, nes susijęs su labai įdomiu įvykiu ir pakeitė mano supratimą apie žmonių pasaulėžiūrą. Ai, kaimo žmonės kažkokį nuotraukų ten turi, kad jau viską užmiršo, tautos sakininkai turi viską sudėti į vieną vietą ir tie mokslininkai atkurti, tą užgęsti ant žinių ugnį, reiškia, kūrybą tarsi nutrūko. Ne, kol žmogus kaime, kol net ir laikrodžiai, jis dar turi šituos orientyrus, sakė senelis, tėvas, močiutė. Tai va toks atsitikimas pradžios, tai tam kaime, tas šalia pradžių, ir viršuodavau pažiūrėjau, ir Petras Zablockis. 39 gimimo metų pateikėjas, 39 gimimo metų žmogus, tada buvo dar man, čia prieš, nežinau, daug metų, 20 kiek. Aš su juo kalbėjau, kai pradėjo dar jaunas, gana dabar daugėjo, kad būtų gyvas.
Aš jo klausinėjau apie žvaigždės ir jis man daug pripasakojo, bet nebuvo galimybės, kad parodytų to žvaigždynų, kaip jie atrodo. Tai apsiniaukia, tai dieną, tai naktigi neteisi, kad tos sakos rinkti, ten trečią valandą naktį. Tai galiausiai aš nusprendžiau, kad jis įvešiu į planetarių. Tai planetarių. Paskambinau Kelmės kultūros darbuotojams, kurie važiuoja ministeriją, sakau, yra toks Petras Zablockas, labai svarbus pateikėjas, iš esmės paaišo žvaigždėlapius dalykus. Nes tėvas jo guldydavo į šiaudų kūlio ir sakydavo, Petrai žiūrėk, ir viską rodė. O tėvui senelis. Dabar atsivežai planetariumai, jis ateina, eidamas tiesą dar pridurti, kad dairėsi labai pasimetus išvyksni po Vilnių. Kas yra, sako, paskutinį kartą, kai buvau viskas, buvo subombarduota po karo. O dabar einu į planetariumą, kuris ten prie žiūrėjų tilto. Ir einam, ir aš pats ne. Kai padaro dangų tą planetariumą, ten jį neparašyta, nieko neparašo, tik žvaigždė. Aš nieko pats nebesuprantu, nes kažkaip ne taip, kaip tikram danguje. Ir galvoju, bėda jau Petras Zablockis tikrai nieko ne čia nesupras. Įėjęs į netikrą dangų planetariumą. Ir jis sako tam darbuotojui, padarykite man gruodžio mėnesį, gruodžio vidurį. Visą pasisuka ir jis atsistoja taip po to. Po šitie varvaitų ir pasižiūri. Kur ne šiaurė? Ai, sako šiaurė ten. A, mano vartas ten, mano troba ten, klėtas ten, ir žinia ten. O, virš namo, aišku, dabar, tokie žvaigzinai, virš klėtas, jis pradėjo visą dangų, greitą kalbę, ir mes pasimetę nesupratome, paskui supratau. Reiškia, viskas projektuojama į žemę, pasaulis yra čia, ir laika, kai tu žinai, ir tu žinai, gruodžio mėnesį virš parko, kokie šeldiuvė ir kas ten kabo. Jis visą tai parodė. Reiškia, žmogus pirmas, čia turi. Ir tada jo atveju visi tie dalykai, laikė besisukantis, įgyja savo vietą, savo vardus ir viskas matos. Tai labai svarbu šitas tinklelis. Dabar aš jau pats neįsimenu, kokias bus tolius kalbės. Va, norėjau parodyti ir dabar, kuo tai svarbu mūsų kalendoriui, nes tai yra iš esmės kalba eina apie kalendorinį laiką, astronominį kalendorinį laiką. Laiką, kuris nepriklauso nuo, priklauso tik nuo Saulės. Nepriklauso nuo laikrodžio sukiojimo. Pažiūrėkit, vasaros saulėgrįžos laike mes matom, kiek tamsos vasaros aukštieji rytai, vasaros aukštieji vakarai. Čia dar kampas didelio, dar yra kampas mažesnis, dar mažiau šitai. Kiek tai uždėta, tarsi mes gyventume greičiau, bet yra šiauriau. Na kažkur būtų Norvegijoje ar Suomijoje. Dar mažiau tamsos. Ir šviesa tiesiog nuskina tamsiai žiauriai, į žemės, kaip sakydavo, kaip dar vadina. Ir tai yra šviesos pergalė šventė, žinoma, vasaros saulėgrįža. Lygiadienis, kai saulė grįžta, dabar jau būtų čia, kai buvo vasaros saulėgrįža, rudens lygiadienis, bus lygybė tarp šitų pradų. Ir žmogus tą mato kiemis, jeigu čia jau kurantis ten atvartas, arba čia jau ąžuolas ar ten kaimino liepa, tai jis viską tą matys, jam nereikia laiko, jis niekur nebėga. Čia mato. O mums reikia, kad matytumėm, nu, kai šiaip kompiuteris vytulėje, ir šiaip pyragą vadinau, kad uždėlė stiltimis, kiek ko yra. Ne, atsidėlis savo, va dabar aišku diagramą, nes pučiu, ką reiškia atsilieko per planą. Tai čia viskas matos. O čia aš turiu, tai jau kalėdos, žiemos ir vėlgrįžą. Tai žiūrėkime, pasaulis toks. O čia tik tiek. Ir tai čia, aišku, nežadau, balto turėtų būti. Tai štai šitie dalykai, šitie virsmai, jie mato metimi, matai. Jie verčia žmogų atitinkamai ruoštis tam tikrai gamtos būsenai ir žmogus išgyvenimas. Nu, koks tai išgyvenimas? Aišku, kad malkų reikia turėti roboje. Aišku, kad šviesą reikia turėti vidinį. Jau išorinis jau nebepakaks saugotės, kurį žemai. Čia dabar džiaugtis rinkti, kad jeigu tai yra pavasario lygadienis, šviesa nugalės tamsą. O jeigu atvirkščiai rudens lygadienis, tai tamsa nugalės šviesą. Tada jau ruoštis. Čia gandrai pavasario lygadienį atskirs ir atneš gyvybę, o ten išskirs išneš gyvybę. Ir dažniausiai išmokiu, sunkmetas prasideda. Tai aš parodžiu, kad jūs suprastumėt, kad vėl kaip Saulė kūrė kalendorinės šventės ir jo šiuo atveju pagrindinės, va šitas matai, kaip teka patilo nusileidžiasi, ne taip ir metų laikuose, paskriptis pagrindinės, duoda kertinės datas kalendorių. Tai kiek jų būtų? Vienas, du, trys ir kai gal dėl pačiai daina, rudens lygiadienis, keturi matai. Gal taip ryte? Vienas. Nu, čia trys pagrindiniai, bet kai Saulės nėra po horizontų, ketvirtas irgi matas. Šileilio Saulė, ketvirtas matas naktis. Tai čia keturi matai, bet keturi matai metų laikų, čia nebe paros laiko.
Reiškia, taip reikia švęsti šitą šventęs. Ir už bėgų reikia mano pasiūlymuose apie įvaizdį miesto, kai kalbant apie saulę, bus pasakyta, nu, dabar pasakau, gal kažkas nesikalbūs atpažiūrėti, būtinai Šiauliai turi šitas žinot. Čia vieta, kur nepraleidžiamos šitos pagrindinės saulės būsenos, kur jinai starteli ten, sustoja trupam čia ir visi tą pastebė ir su to galima sėti daugelį dalykų. Ypač kultūrinėje erdvėje, kur mes švenčiame, jie susiję. O jau kūrėjai, tie, kurie rašo, kurie menininkai, jie aiškiai nereikės pamatyti šitą dalyką ir tai sugalvos, kaip ir šiuolaikinį meną ir šiuolaikinius renginius galima būtų susiję, tuo vardu daryti. Ir tada jau atsiranda proga daryti ir kalbėti, čia laikas skirtingas. Čia ne saulės užtemimas, o nors Afrikoje, čia pas mus vyksta šitie dalykai. Saulės užtemimas Afrikoje svarbiau, negu dabar čia saulės užtemimas, va čia, per čia net nesvarbiau. Va čia tai grėsmė, va čia tai reikia susimastyti, va čia galvoti apie resursus, apie išteklius, apie taupimą, o ten galvoti apie džiaugsmą, vaisius, kurie bus, kurios reikia suplaukti ir panašiai. Daug dalykų galima ir ekonomiką išimti ir tam, tiem, kurie ten laiką taupo. Sukėjo laikrodžius priminti, nes laikė dar patie dalykai. Taigi, užtokau į priekį, dabar noriu dar parodyti toliau tam. Kągi, aš čia rodau vasaros saulėgrįžą. Tai tas pats, mes visą šitą matėm. Einam toliau. Na, čia tiesiog padidintus vaizdus to. Ir dabar, rodau stebyklą. Kai jūs matėte tas visas kryptis, tai aš sakiau, neužteko žmogui tų krypčių, jis įbėdė pagarį ir su pagariu sudalino išmantės dalis laiką. Dabar jis ir daro, spėja išsilaiko. Tai tas pats su metų laikais, kai jau randa šitas kryptis stebėtojai, saulės kelią metų, tos kraštinės vidurinė, jis linkė sudalinti išmantėsines dalis. Jam reikia kalendorinį laiką tai padalinti čia kai mėnesį. Jeigu nebūtų mėnulė, nežinau į ką dėl. Bet mėnulis, kadangi 12 kartų apsisuka, kol saulė padaro tą savo pilną mostą, per lygelinius atgal priminti, tai žmogus dalina dažniausiai 12. Saulės kalendorius 12 mėnesių, nes 12 mėnulis. Todėl šitą dabar atkarpą, kur saulė teka ten vasarą, leidėsi teka žiemą, jis gali čia sudalinti, pristatyti daug stulpelių. Mes ras stulpinės konstrukcijos, kažkas panašaus į jiems žinomas Stounhendžo, kur stovi akmenų, tenai vartai tokie. Bet esmė, kad mes galėtumėm gairės, turėtumėm, kurio atžvilgiu saulė eidama rodo laiką. Aišku, tie turėtų būti stulpai jau nebe vardžiai, jie turėtų turėti vardą, kaip kažkuris lygelinių, saulėgrįžių stulpai, taip ir tarpiniai, ir galėtų būti vėlinių stulpai, tai nu, kitų tau svarbių švenčių stulpai, žiemos gal pradžios ir taip toliau. Reiškia, atsiranda stulpinės konstrukcijos su vardais, su ženklais, kurio atžvilgiu saulė juda tarsi ciferblato rate. Ciferblatas, tai kai tu jau suteiki prasmę skaičiams, bet prasmė skaičiant suteikiama po to, kai tu dienotvarkę sudarinėji. O čia iš karto stulpas laikas. Na, stulpas teka, rugpjūčio mėnuo prasideda, pjausim rugius, o tai bus rugsėjas, jau sėsim. Ir taip toliau. Tai dar kartą kartoju, kad senovės žmogui tas laikas buvo konkretus, ne vien kitys, pirmas, ne antras, ne januarius, januarius, februarius, rugsėjas, rugpjūčio spalis. Tai vėlių mėnuo, kad kiekvienas mėnuo kažką sako, koks tai laikas ir tą reikia daryti, to negalima praleisti, kad žmogus išsilaikytų išlipų. Tai atsiranda tos stebyklos. Virutės kalnas Palangoje girdėjote matyti, archeologas Vladas Žulkus su profesoriumi Libertu Klimka kasinėdami ten tą vietą, jie nustatė, kad buvo stebykla, kur į vakarus pastatyti stulpai, kai saulė leidžiasi, žymėjo kalendorinės datas. Ir net vadinami tokie statiniai prieš istorinėmis observatorijomis. Bet šventė. Tai šventė, kurie yra atliekamos Afrikos, žinios kaupia ir visuomeniai švietimų užsiima dalinėsi žiniomis, kartu kaupia astronominės žinias stebi, sudarinės kalendorių. Kalendorius arba mes, kaip jūs man tas žodis patinka rašyti garsinį, primenu, Laurinas Irinsis, mes kaip jūs. Kalendorius sieja su kažkokia romėniška jau tradicija. Mes savo turėm. Taigi mes skaitų, kad sukurti, kad nereikėtų čia ateiti į stebyklą ir stebėti ten tam Stounhendžą, koks čia laikas ir klausti kažko žinio, tau reikia rankinio daiktą. Tai taip pasiranda, tai rankiniai. Mes skaitai iš šitų stebėjimų, iš šitų krypčių, iš šitų stebėjimų atsiranda neatskaitus. Čia nu ką, belieku pasakyti, tai pirmiausia, žinot, gal astronomo Šmukštaro kalendorinę lazdą. Ir tokių lazdų ir Skandinavijoje, ir Lietuvoje būta lazdos su ženklais, kur kalendoriniai ženklai surašyti.
Tai po gero seniausias kalendorius galėjo būti simetrinis. Pažiūrėkite, jeigu tas kampas, ar ne, vasaros aukštėje, tai žemiau, žemėje, tai toks nemažas, ir jame saulė yra taip, tam daug stulpų pristatyta. Nu, kiek reikia tau pažymės svarbių laiko tarpsnių. Bet jeigu tu ištiestum dar kitą kažkokią lasdą, tai tuos stulpus su tais ženklais galėtum įbrėžimų pavidalų perkelti ant lazdos. Ir turėtum tos pačius matus, tik tai saulė grįžtų į vieną pusę per vieną žmogus į kitą atgal. Kaip kad ir lygiai. Tai tas pats stulpas būtų, ne ta pati kryptis rytų, kaip saulė, ne ten, o atgal. Tai štai ta pati data su minus arba pliuso ženklu. Tai ir štai 180, kiek ten būtų, 3, ne, metus padalinti kaip per pusę ženklų. Tikrai kalendorius baigėsi, atgalskaičiai. A, tai ką tą dieną, nu, tai žinom, kad rudens lygenis šiandien priešingą prasmį. Tai visos kitos šventės čia taptų patiem kalendoriui simetrinė. Čia buvo, kai saulė nugalėjo viskas jau gyvybė, gandrai paskido ten atvirkščiai. Lapai krenta, viskas miršta, gandrai emigruoja. Tik skirtumas nuo žmonių, kad grįžta, bet nežinau, kaip įduoti. O mes, tai noriu pasakyti, kad tas mes, kaip jūs tas pagalys, ženklais, jis atsiranda, jis negali atsirasti šeitsą, bet ką braidžiam. Jis atsiranda kaip kosminiai ritmai, kosminės kryptis, staiga suprantamos ir tarsi į schemą jau įrašomos knygoje, dabar jau reikės, nereikės eistebė dangaus įpišką knygą, užat lentelį. Ir galite iš laiką žinoti, būdamas namie, būdamas kur, jau giedra apsiniaukia ar šviesų nesvarbu. Tai va taip atsiranda daiktiniai kalendoriai, metskaitliai, kuriuos mes dabar turime galiausiai ne knygose, jau mobiliam telefonui. Tai įsivedė laiką ir užsistatė. Tai iš tų stebėjimų. Ir va čia parodžiu tos stebyklos, kuri pas mus, kuliovysės tos observatorijos, kad žmonėm paaiškinti va šitą stovint ratę, jau tiesiog vaizdžiai parodė. Ir kai būna kukišnai, tai jie patys pamatų, tai stoja kaip saulė. Čia leidėsi, čia teka. Paskui kaip ir neatšoks, tai ne juda atgal. Tai tokie stebiniai buvo paplitę. Ne tik Stonhendžas, kur išliko dėl to, kad akmenys, bet mediniai paprasčiausiai stulpeliai, jie kūrė, leido žmogui tokį kalendorių turėti. Na, o kaip minėjau, paprastam kaimo žmogui, tai buvo tiesiog horizontas, kai jis įsidėmėdavo, kad jis ant horizontą esant lomas, kalnus, medžius, čia ir taip apibūdindavo laiką kalendorių. Na, vis tik yra, aš mane tą skaidrę, aš parodau vaizdžiai, kaip iš tikrųjų mūsų šitas ženklas yra susijęs su tuo, ką aš pasakau. Tai pažiūrėkite, dar daugiau, kada aš sakau, čia pasaulis, ne saulė, ar ne? Tai pažiūrėkite, va ta linija, kurią mes atpažįstame, kaip vandenį. Tai įsivaizduokite, žemė kaip lėkštė, aplinkui juda, tai kita, kai leidžiasi saulė, rodo tas kryptis. Ir vanduo, lėkštė plūduriuoja vandenį. Netikite, nu, pabandykite, žygį turėsite visada, bet kurią kryptim prieisite vandenį. Ir bus to. Žemynas visada apsuntas vandens. Tai tas įsivaizdavimas nėra klaidingas. Tik tai tokia, nėra tokia gražiai, tokia plokščia yra pali. Bet viskas, žemė apsupta vandens. O kad jinai plūduriuojant vandens, senoje pasaulyje, įsitikindavo pabandydami kasti. Ir tai pakastų. Vanduoju sabačios. Taigi, žemė plūduriuojant vandens. Ir jeigu žiūrėt iš šono, tai apgaubta dangaus. Ir taip toliau. Čia dabar jinai tiesiog, kaip mes gaublį rodyčiau į visus, kaip jis ištiesinčiau. Daugiau, tai irgi plokštumoni. Tai dangus turėtų būti antras, ir tu lygsi. Tai yra pasaulio ženklas, seniausias ženklas, ko gero išreiškintis būtent pasaulio pažinimą ir supratimą. Aišku, galima būtų to žiedokus mums, kaip sakiau, padaryti kryžių, bet tada būtų čia ne mūsų krašto kryptis. Tai būtų pusiaulė, tam kažkur apsikorinimą. Saulė nedaro šitai mostų iš šalį, tekėdama, neįleisdamas. Na ir aš norėjau parodyti, iš tikrųjų taip greitai prabėgsiu, kaip to šventės mūsų keliauja. Na va, tai pavasario lygiadienį susijęs su tuo, ką mes švenčiam dabar Velykų, Jurginių, viskas, kas susiję su pavasariu. Na, Velykos yra skaitomos nuo pirmoji pavasarinė pilnatis po pavasario lygiadienį. Nu ir dabar dar sekmadienį, dėl to, kad sekmadienį suvi. Tai čia yra viena. Tada mes einam toliau. Todėl ten tas langelis viršui lieka, va čia mes turėsim rasošmę. Pasaulis pasikeičia iš esmės nuo kitų saulės padėčių. Rudens lygiadienis. Nu čia parodžiau ožio aukojimą. Rudens ožio aukojimas labai plačiai žinomas. Ir paskui prasideda vėlių metas, vėlinės. Bet būtent tas kaitos taškas, vėlių laikas prasideda nuo to, kai tamsa
jau eis ir šviesos dienos sąskaitą užims savo vietą pasaulyje. Mes ir taip sakom vėlų, kai tamsa užima šviesą ištumbą. Vėlų. Taigi vėlinės, būtent susiję su šito, va šito kosminio reiškinio. Vėlų, vėlinės, tamsa. Na ir vėlinės, žinoma, tai vėlinės, na ir didžiausia tamsa, va. Kai mes persikėlė mūsų visi veiksmai, jau net į kapus nebeina. Per kalėdas ten sniegai, šaltis, mes visi atsidėkame prie savo žydinį. Dabar taip, seniau. Taip, susirinkam namuose ir kalime tarp tų keturių sienų. Ir kai jau viena paėdės per gaidžių žingsnį, jau pradėsim laukti su saulės sugrįžimu pamažu. Ir vėl ateis pavasario lygadienis ir vėl visi iš, kaip ir augalai, taip išsiskleisime, pat kaip visos merginos, jau į tokius drabužius, kur jau kailius, kuriuose kalėjome, visi mesime ir matysis visos gražybės. Ir šie pumpurai, žiedai, paskui ir vaisiai. Taigi tas ratas susijęs su saulės ratu, todėl kalendorinis laikas, man atrodo, kaip ir minėjau, miesto vaizdinį turėtų būti itin reikšmingas. Paskui dar pasakysiu įdomių dalykų ir yra ir kitų dienų, kurias būtent tas jūsų ženklas, kur saulė ir šaulys mums vaizduoja, jis įspūdingas, jis galingas ženklas, tikrai nežinau, kaip pavyko sukurti, bet tai, aš atsimenu, kaip pavyko sukurti, buvo du vaizdiniai. Tas Šiaulių kaip, ir kalbininkai pasidėlimo visą vyklą, Šiaulių kaip Šaulių miesto, reiškas šaudančių ir kaip Saulės, nes istoriniai šaltiniai Saulė prašo, tai akademija, jeigu koks nors politikas, tai balsuotų jie Seime, kurį filmam, tą ar tą, ir balsų dauguma, pavyzdžiui, Šaulė, o ne Saulė. O kadangi menininkas, o menininkų kaip galvas dirba, o kodėl mes turim priešintis, skirtumas kokia politika, mes ir studijoje to žinot, kaip vaišyje. Tai yra darnos dalykas, kai jūs priešybės sudėdėte, o neskubėte. Kai rozetė pliusas ir minusas, o ne minusą pašalinimą. Nu, pašalink minusą iš rozetės. Reiks kvinti elektriją. Tai mes juos sudėdėm ir juos laikom. Tai čia yra jėga. Tai dabar, žiūrėkit, kodėl aš čia dabar nuo tų tokių tarsi liaudiškų dalykų, aš noriu parodyti, kad šitie stebėjimai, apie kuriuos kalbu, jie buvo ir liaudiško padėtis atimė matom. Ir prietai su pradėkų žmogų, bet turėjome ir savo centrinio observatorijoje. Daug kas ginčiasi dėl to. Būtas yra kalba, kodėl nepripažįsta. Yra katedros bazilikos Vilniuje tyrinėjimai, kur daktaras Napoleonas Kitkauskas ir daktaras Vytautas Urbanavičius, ačiū Dievui, abudu dar gyvi, garbingo amžiaus mokslininkai, ir dabar jums patvirtintų, kad toje vietoje, kur stovėjo katedra, iš tikrųjų buvo pagoniška per kūno šventiklą. Ne tik, kad istoriniai šaltiniai rašo, ne vieną kartą liūdėja šitą, bet įrodymai, kai atkasinė, būna vienareikšmiškai. Štai katedros tyrinėjimai parodė statinį esantį po katedrą, jo visą planinį struktūrą buvo rastetanai mūro liekamanus. Tai yra nustatytas amžius 13. Iš to paširpo Lenkų istoriografų, Lenkų stovykla mokslininkų, koks 13 amžius plytos Lietuvoje, iš viskas atėjo su krikščionybė, tik 14 amžių, jokių plytų negalėjo būti, bet štai plytos. Ir kai tyrinėjo šitą statinį, rado laiptus, kurie nededa nieko, kurie yra tiesiog laiptai einantys į koloną, du laiptai, ir jie yra po katedra dabar. Ir sulygino su prašymu per kūno šventovės, per stebuklą, nežinau kaip, 17 amžiaus rankraštyje, rastame mokslo akademijoje, bibliotekoje, žublėse, yra prašyta, vadinama Rygijaus kronika, yra prašyta, kaip atrodė per kūno šventiklą. Reiškia, kažkas prieš nugriaudamas, jau tada 13 amžiai nebuvo žmonės, vykvailių mieste, išsimatavo. Ir va šitie matmenys, va šito kvadratinio pastato atitinka. Ir paskui laiptai tie prašytis, jų laiptelį, jų dydis atitinka tos matmenys, kurie minimi kronikoje prašom per kūno šventiklą. Tai taip sakant, rado per kūno šventiklos liekamas. O kronika, aš dabar priminsiu, gal iš atminties, nevartysiu, kur čia yra. Užnesas, bet paėmė prieki, va tą katedrą ir tie laiptai matos. Va čia katedros sienų ir laiptai. Va čia kolonos. Senoji katedra, Mindaugo katedra, nes 13 amžius, Mindaugas atvykštėje, ir visi šaltiniai sako, kad jis pastatė pirmąją katedrą draugėtį, kur stoja per kūno šventiklą, užkesino amžinoj ugnį, jo gaila atvažiavęs ir štai stovi. Vėliau čia gaila, bet Mindaugas pastatė ir čia stovi katedra. Bet Mindaugas grįžta į senąjį tikėjimą, žino, istoriją visai atsimeta. Nu, tai dabar visi svarsto, kodėl, kad kai jie atsimeta, jie nugriauna bažnyčių stogą pirmosios katedros.
palieka tik tai sienus ir įkūrė vėl per kūno šventą, atkūrė tiesioginė prasme amžinai ugnį ir atkūrė per kūno šventyklą. Tai aš man žinomas bent vienintelis atvejas Europos krikščionimo istorijoje, kai atvirkščiai buvo nepagoniška šventykla, nugriauna ir stato bažnyčia, tai yra įprastas dalykas, bet kai atvirkščiai, kai ateina, tai va, įdomu, o ką tada jie daro, kas jiems svarbu, nes kodėl jie nugriauna stogą, tas bus. Ir senosiuose germanų, baltų, slavų, visose religijose šventykla šventvietė, vadinu, jau nebe šventvietė, ne templum, o šventvietė, šventa vieta. Bokus arba, angliškai sakė, place. Vieta, reiškia, nes vieta, jinai gali būti aptverta, čia apie mūrai tie patys bažnyčios, o stogas nuviškai. Įėjimas į katedras, jūs visi žinote, yra iš kur? Iš vakarų, kad altorius būtų pietuose, kaip dabar katedras, kad altorius būtų rytuose, atsiprašau. Jie padarė įėjimą, va čia, vakarų, tai yra šiaurėje, o per kūno stavas, pagal atrašymą, stovėjo čia, mokštai. Reiškia, įeina į pietuose tarpų. Ir šio aukščiausiai patilusi saulė, kai žemiau virš galvos perkūnė tą saulę savo aukščiausią tašką, pasikatrėse gaubdama jo medinę stovylą parunatų skėlėjimus. Ir tie du laipteliai. Laipteliai sako tiek, kiek zodiako ženklų. Nes saulė lipa laipteliais į viršų, o paskui leidžiasi žemyn. Tai prie šeši laipteliai, čia šeši laipteliai, čia. Taip yra prašyta. Taip ir rasta, kad tokia dalis. Laipteliai yra nugasta. Ir kai saulė įeidavo pereidavo iš zodiako ženklo vieno į kitą, žiniai skelbdavo mėnesio pradžią. Ir sudegindavo to ženklo zodiako vaškinę figūrėlę atvaizdą ugnyje. Labai gražu, pažiūrėkite, kas čia vyksta. Kalendorių žvaigždžių. Tada mėnesį prasideda pagal tokį kalendorių. Kada saulė pereina iš vieno zodiako į kitą, kada? 22-23, maždaug dieną, ar ne? Mėnesio. Reiškia, mėnesį prasideda anksčiau. Mažų mažiausiai savaitę anksčiau. Labai gerai būtų, bet čia prasidėtų, tai tada matytume lapkričio vidury dar lapų kritimai. O dabar lapkritis prasideda jau per vėlai. Tai senasis kalendorius buvo žvaigždžių. Ir žiniai pranešdavo žmonėm, kada mėnesis, nes jie stebėjo saulės kelią danguje įdėmį. Ir neprašyta, kad šalia stovėjo bokštas, iš kurio buvo vykdomi stebėjimai. To bokšto spėja, kad liekanus gali būti vartinės bokšto apačioje, kur va taip išsiskiria trupučiu, kad bokštas, o paskui jau eina vėliau primūgytas. O į bokštelį, kai metai baigdavosi ir prasidėdavo kiti, į to bokšto pagrindą įmūrydavo plytas tų metų ženklų. Tai net metai turėjo ženklų. Ir aprašyta, kad kai tą šventiklą statė, Birutės kalno Palango šventųjų miškų vaidinutė, ar konfliškai kitirminimą pranašę, ar žinys, įteikė 12 plytų. Ne 12, 120 plytas. Ir pasakė, paskutinė plytė, nu, vis 122, ir tada šventyklo vėl bus nugriauta ir įsigalės kitas plytėjimą. Paskutinis ženklas parašytas, kaip atrodo, dvigubas kryžių. Kai mūlė dvigubą kryžių, tada atvažiavo, va tada jau jo gaila, ir tą viską nušlavė ir pastatė jau šitos katedros pirmtai, kaip paskui keitėsi. Ir ką aš norėjau pasakyti, kam aš kalbu Šiauliam, kad miestas turi savo observatoriją. Jau turi tais laikais observatoriją, vykdo saulės stebėjimą. Žiniai apie savo teigų, bet priedėlimą kitų žinių kaupimo ir saugojimo, jie kaupia astronominės žinias, kuriami kalendoriai. Pranešama, kada koks laikas, ką daryti ir panašiai. Tai dabar zodiakas, klausykite, tai palauk, dabar zodiakų kaip ženklai, kokie jie, kaip. Jie skorpionai ten meldėsi, degino pagonis žiniai skorpionų atvaizdai, ne, negalėjo. Dabar kodėl degino, dar vienas dalykas pasakysiu, kodėl degino. Kai saulė leidžiasi, pats sakysim, čia dabar va, nesiniai kvėlės, sietina žaroj, kumelė vargur. Tai kas ten žaroj? Žvaigždynas, tas žvaigždynas, kai saulė įeina į tą zodiako ženklą, tas žvaigždžių ženklas vakare leidžiasi ir ištirpsta vakaro spinduliuose. Paskutinį kartą matai sietiną balandžio 23, jurginis, nes sietinas jau leidžiasi vakaro žarą, ištirpsta gegutė pradeda tikuoti. Taip, jau ar tik galima pradėti. Reiškia,
ženklas ištripsta. Tai žiūrėk, sudeginimas to ženklo ugnyje, tarsi saulės augūras, tarsi saulė, vaškinė figūra sudeginti, tai reiškia, kad tas ženklas ištirpo. Bet paskui jis vėl pasirodys rytuose, kai saulė išeis iš to žvaigždyno, vėl išlys ir vėl liūdis prasidėjus kitą laiką. Ten jis dingsta atsiranda. Ir žiniai visą tą stebi ir įvardina ženklais. Ženklai, jūsų klausimas, o kokie zodiako ženklai? Aš galėsiu, nežinau, jau žiūrėsim pagal laiką. Gal į antrą dalį persikiausiu, nespėsiu. Esu parašęs knygą 12 metais išleista, skaitant dangaus ženklus, kur pabandžiau atkurti iš tautosakinės medžiagos folklorinės ir etnografinių dalykų iš visko, kas yra išlikę, kokie galėjo būti zodiako ženklai. Nes ir na, buvo priežastis, kad ne tik buvo galima hipotezės kelti, net ir parodyti, kaip jie atrodė. Vėliau, čia kaip su Troja, iš pradžių pasakos, svajonės, paskui kas yra atkas. Tai iš tikrųjų yra, ir aš norėjau, ir jeigu busit, nebusit paskutiniai daly, norėjau, kad jis galėtų šitie ženklai zodiako vaidinti svarbią vietą šiaulių įvaizdyje, nes saulė keliauja per ženklus. Jeigu tu ne beždžionė, jeigu tu ne zuikis, ne triušis, tai saulė keliauja per ženklus. Tai yra, dar nėra rašto, dar nėra jokių kalendorių, dar nėra ciferblatų, bet saulė jau keliauja per ženklus. Gali keliauti per ženklus pastatytus ant žemės, kurinai teko kokios stulpo atžvilgių, bet gali keliauti ir per abstraktesnių ženklus. Koks žvaigždžių telkinys ištirpsta vakaro žaroje, koks žvaigždžių telkinys, prie kurio saulė priartėjo atsiranda. Ir, tai gerai, prabėgam šitą, aš dar laikrodį žvilgtelsiu, man sakė, be 15 daros pabaigti, nu turim visą. Tai, va čia yra rekonstrukcija, kaip atrodė, gal čia ne visiškai tiksliai, bet įėjimas tarp jų, jeigu einam čia, jeigu tarp kūno, arba čia tarp kūno, kaip praeinama pro tos laikus. Va čia yra, aš pats fotografavau šitą, atrodo, jo. Buvau. Ten sunku patekti, nes visi tai neigia ir nenori rodyti, kad išlikę, reiškia, tie dalykai. Va čia tų laikų dalis. Vienas yra taip, kad du laikteliai siauresni, vienas platesnis. Tai mano, kad čia būtent solsticijų saulėgrįžių, galbūt data, kai platesnis laiktelis, kai saulė keičia savo astronominę padėtį ir keičiasi metų laikas, nes trys mėnesiai, kaip žinote, metų laikas. Vienas mėnuo tai tik viena 12 metų laiko, o trys jau metų laikas pats. Tai čia dar mano viena nuotrauka. Tai jie tenai yra po katedrą. Dabar, sako, jau įleidžia, galima prisiprašyti ekskursiją, anksčiau neįleisdavo tada. Tai, nu ir parodyti čia visi tie, kur jie yra. Gerai, tai dar, o čia parodžiu sąlyginai, kiek tie saulė keliauja per tos ženklais į viršų, reiškia, paskui keliauja per kitą, matyt, slaktelius žemynį. O viršui dega ugnis. Ir čia parodo specialiai iš Egipto, reiškia tokį dienos laiko nustatymo prietaisą. Labai panašu. Pažiūrėkit, čia siena, tai keista laiptai, reiškia, nuo sienos prasideda. Ten norint lipti bar sieną ir eina ten. Ten tarsi aukuras kažkoks. Tai tokios konstrukcijos turėjo astronominį reikšmę. Tai yra saulės laikrodis tam tikras. Galimas dalykas, kad mes iki galo dar nesuprantam tų konstrukcijų, kad ten buvo astronominis rimtas prietaisas. Kur žiniai ne tik tiesiogiai galėjo stipėti, bet kokia net teišėlio sentimas per laiptus, arba čia, pagal savo nesaugštį, ne šiandien turėjome įpėlis, atspendžiai sienos, taip toliau. Daug yra dar neištirtų dalykų. Na va, tai dabar jau link zodiako. Vis tik kyla klausimas dabar apie tuos ženklus ir saulę. Koks su santykis su saulė, jeigu tai yra ženklai, jeigu jie yra kaip... Na, imkim pavyzdį tą klasikinį zodiaką, kurį mes dabar turime iš viduržemio jūros tradicijų. Tai ženklai yra mitologinių, religinių vaizdinių arba veikėjų dievų projekcija į dangaus skliautą. Tarsi mes turėtumėm savo herojišką istoriją ir kažkur norėtumėm ją užsirašyti. O kur užsirašyti? Galima į knygą metraštį iškoti, bet mes rašto neturime. Tai tas metimas į žvaigždės, kai žvaigždėtas dangus paverčiamas projekcija, vaizdinė priemonė, ir kai net čia proga, kad kažkas surengė renginį, o pati gamta atidaro tos ženklus danguje. Prašau, išėjo vaikai ekskursija, dabar pažiūrėsim, koks dabar laikas ir kokią istoriją reikia pasakoti. Kam minėsime, tai dangui viskas parodė, tai buvo žys, gal ožiau paėmo peiga, o gal ten ir darbai kokie, o gal ir gimsta žmonės, tie ženklai sako, kokiam laikė gimė, kuo jie skiriasi nuo kitų. Tai visa tai jau astrologijos reikalas. Tas rytis, jums žinoma, jos fragmentai dalis dar mūsų gyvenime galios.
Tai būtent zodiako ženklų, kur kiekvienas yra tą patį su tuo ženklų, kiekvienas. Tik tai ne visai suprasdami, kodėl. Tai aš dabar noriu parodyti, pagrįsti lietuviško zodiako galimybę. Tai pasakysiu, kad štai, dabar jau eina kalba ne apie vietą, iš kur buvo stebėjimai vykdomi, ne apie statinį, bet apie paprotį. Ir žiūrėkit, yra išlikęs toks Čeko. Čeko Jeronimo Prahiškio, vienuolio Jeronimo Prahiškio liūdėjimas apie tai, kad žiniai jam pasakojo apie zodiako ženklus. Jeronimas Prahiškis, jisai keliavo po Lietuvą arba 1401 arba 4 metais. Visą tą istoriją prašė jį kalbinės Enėjus Silvijas Pikolominis, kuris po to net popiežium tapo, aš dabar neatsimenu koks. Popiežiškas jo vardas buvo, bet tai popiežius, jis domėjosi Baltų kraštais Lietuva ir jis kalbėjo su Prahiškiu ir užrašė. Štai koks nuotrupa pasakojimo, kuris kalba apie šitą fragmentą, apie tą dalyką, kad žiniai žinojo zodiaką. Jeronimas Prahiškis, čekų vienuolis, sako, vykdamas tolin, o jis lankėsi pas Vytautą, Vytauto dvare, pabuvo Lietuvoje, vykdamas tolin rado kitą gentį. Kuri garbino Saulę, čia Pikolominis apie Jeronimą Prahiškį sako, rado kitą gentį, kuri garbino Saulę ir labai pagarbiai laikė nepaprasto didumo geležinį kūjį. Kūjį, tai čia kas? Žiniai paklausti, ką reiškia šis garbinimas, atsakė žiniai, jo kadaise ištisus mėnesius nebuvę matyti Saulės, kurią galingasis karalius buvo sugavęs ir uždaręs pačiame tvirčiausiame bokšte. Tada atėjo Saulė į pagalbą zodiako ženklai. Pas zodiako ženklai. Didžiulių kūjų jie sudaužė bokštą, išlaisvino Saulę ir gražino ją žmonėms. Taigi, esas vertas pagarbos įrantis, kurio mirtingieji atgavę šviesą. Beveik lietuvių žinių žodžių vertas pagarbos įrantis, kurio mirtingieji atgavo šviesą. Žiniai sako. Ir tai vienintelis istorinis šaltinis, kur vakarų krikščioniškos kultūros vienuolis kalbasi su tikru žiniu, ne su kaimo bobutė ragana, ten kokiais nors valstiečiais, kurie kažką ten bando aukoti, daryti su pačiai žiniai šventykloje. Tai va, vienintelis daugiau nėra, gal kada nors Vatikano archyvuose, ką nors atrasime daugiau. Ir štai zodiakas čia keistai skamba, dar daugiau. Jeigu reikėtų pasakoti, o čia būtų žmonių, kurie susipažinę su šito kalbamuoju klausimu, galėtų priminti man, o kaip mokslininkai, bet čia iš tos knygos, kurį išleista ten 15 amžyje, bet buvo ankstesni leidimai pirmieji, kuriuose neminimi zodiako ženklai, kur Pikolominis rašo, ir gigantas, milžinas, geležinių kūjų išvadavo Saulę ir paleido. Todėl vertas pagal darbos įrankis, kuriam mirtingieji gavo šviesą. Tai dėl to vienam šaltiniui taip, kitam šaltiniui taip, čia kaip ir šiauliais. Tai Saulė ar šaulys? Kas sako, mokslininkai balsuoja? O menikas sujungia. Ir mitinis mąstymas dažniausiai jungia. Ir aš domėjausi, kodėl tas susigyvenimas, radau paaiškinimus, kodėl vienam parašyta milžinas, kodėl dėl kitame zodiako ženklai. Į tai nesileisiu, bet priminsiu vieną dalyką. Kas domisi astrologiją, atsimenate? Paveiksliuką. Pas mane žmogus, tavi žmogus ir visi zodiako ženklai. Šūvis, pėdas, aš taip turiu ant kelių ten. Taip, ir čia ženklai stoja. Tai va, milžinis. Ir ne tik tai klasikiniai graikų romėnų tradicijoje, bet, man atrodo, ir jūtų tradicijoje yra įprasta projektuoti zodiako ženklus ant to kosminio žmogaus. Ir čia milžinis. O ką tai reiškia, tai čia ką reiškia. Bet bijau nukrypti per toli, gal paėjėkime toliau link galimų kokių nors įrodymų, dar to nepakanka, kad tik paminėti zodiako ženklai, gal yra dar kas nors. Ačiū, aš atsiverčiu. Ai, taip, atsiverčiu, va gerai, kad atsiverčiu, kasgi tai per garbinimas, kažkokio kūjo, kasgi tai per Saulės įkalinimas ir išvadavimas, kasgi ką įkalino, kur išvadavo. Ir jeigu šventyko net kūjis garbinamas, tai kas tas kūjį mojoja? Taip mes tikriausiai žinom iš tautos, kad tarkūno ten kirmukai metosi, kad tarkūnas daužo ir mušo piktasis dvasias ar nemėto, šaudo kulkomis. Žodžiu, tas karys, kuris mūta velnius arba vėvo matams, viskas tas yra aktoniška, žemiška, tamsu juoda ir galų galiai išvaduoja ir žemė atsigauna, yra tarkūnas.
Tai gali būti, kad tai vyksta kalba Perkūno šventykloje, kur Perkūno rankose dažnai būna kūjis ir skandinavų, ir lietuvių, ir graikų, ir romėnų dievų, kurie atitinka Perkūną, Dzeusą. Reiškia, kūjis yra įprastas dalykas. Taigi taip gali būti Perkūno kultas. Reiškia, Perkūno šventoje, kurie zodiako ženklai, tie Vilniuje, vėl čia tinka šitam. Dabar, o koks pasakojamas mitologinis kalba apie Perkūno susirėmimą ir pasaulio išvadavimą? Nes iš esmės, išvaduoti saulę, kaip pasakiau, tai pasaulio. Pasaulis buvo pastendęs tamsoje, o štai atėjo dievas, galingas ar milžinas, ar zodiako ženklai, ir jie išvadavo pasaulį iš tamsos. Tai yra toks mitas, jisai yra rekonstruotas. Šiaip, jeigu trumpai, matyt, gal teko girdėti, tai yra pagrindinis mitas vadinamas. Ir nors priskiriamas rusų profesoriui Nikolajui Vladimirovičiui Toporovui, beros 70-metyje jis tą mitą iš baltų slavų medžiagos išvedė, sudėjęs visus nuotrupas, bet ir kiti, ir indologas Kuiperis Olandų ir man atrodo, ir daugiau autorių, ir jį buvo prie to paties prieje. Jie prieje indų tradiciją pirmėnų, reiškia, tai indoeuropietiškas mitas. Aš trumpai papasakosiu, nes skaitysiu čia, kas parašyta. Reiškia, pasaulis gyvuoja, viskas gerai, bet toniškoji gyvatė, pėrinas, velnis, stengiasi visą pasaulį reiškia pasisavinti. Tai jisai sukaustyti, pavyzdžiui, į akmenį, žuolą, vandenį, galvijus, viską, kad visas gėrybės stengiasi paimti ir sukaustyti į akmenį. Paskui iš to kyla, kad visos gėrybės yra akmenyje, ten pinigai auksas galima išvaduoti, bet kas išvaduos? Tai visą pasaulį įkausto tamsa, šaltis, į ledą, į akmenį, o jam priešinasi Perkūnas. Perkūnas pamatys, kad pasaulis iš užvaldytas, jisai tramko į tą akmenį. Dažniausiai, kai būna uola, pati uola, kažkoks kietas daiktas, šiuo atveju tai bokštas buvo, šiuo atveju ten pasakyta tam interne, bet jis daužo, kad išleisų. Ir dažniausiai minima, galvijai, vanduos, ten saulė, viskas suminė, kad viskas buvo, visos gerybės sukausytas, Perkūnas išvaduoja. Ir tada pasaulyje prapliumpa derlingas lietus, nuplaunantis viską ir vėl viskas atgyja, saulė šviečia, lietus lyja, jeigu saulė šviečia, lietus lyja. Tai vėl viskas prasidėjo, gyvybė dabar vėl krestės. Tai va toks trumpai sakant mito siužetas, jis atrandamas ir įvairiose tradicijose. Indijoje Perkūno Indros kova su Vala, Britva, ten chtoniškų demonų, kuris su uoloje slepiasi, pats uola, uola, ta pati uola, Vala, vėlė, vėlinas. Reiškia, siejasi būtent su ta chtoniška būtybė pasaulyje žudančia, marinančia. Ir išvaduoja iš to Perkūnas. Mes kalbame apie visas gėrybės, bet yra mitų, kur apėdamas dėmesys pagrindiniai saulė. Tame sanskrite taip pat išleido saulę. O kai tu gali išleisti vandenis, avis, ten gėrybės, viską, ką jis turės pavogė, bet jeigu saulė. Ir toliau bus įkalinta, pasaulis nebegims. Taigi saulės išvadavimo mitas galima pagrindinį vadinti. Kai išleidžia saulę, va tada atsiranda galimybė pasaulyje gimti. Ir tas vaisingas lietus su saulė ir yra iki šiol garbinamas. Ir žino, daug posakų ten ant kelmelio lapio vaikus krikštėje, karalius duonos neteko. Jūs girdėjote, kad karalius duonos neteko, saulė šviečia lietus. Ir sakau, kodėl karalius neteko, ką tai reiškia? Į vieną mušytę man pasako. Jeigu saulė šviečia ir lietus lyja, tai viskas taip gerai auga. Čia sako, paprastam žmogui taip nebūna. Čia matyti, koks karalius duonos neteko, tai jam ir visa gamta padeda kuo greičiau, kad viskas būtų. Tai va tas saulė, vaisingas lietus ir saulė šviesa įkūnija apmirusio žemės sėklas ir paverčia mūsų vaisius. Jie guli savo ir gulėtų, kalėtų toj žemėj, tam kalėjime, tam gruodė, tarsi to demono galino vėlino pasisavinto iškia kadmenys, iš kurių gali pasaulis atimti, bet kol Perkūnas netrenkia, netidaro, neišleidžia. Na, paskui šventam Jurgiui priskirta, tas Jurginių dainos, Jurgi Jore, atidaryk žemę, atverk vartus, išleidžia žolę, jis turi atlikti veiksmą, jinai pati neišeina. Va, mes tai žinom dabar, kad tai yra tiesiog saulės kelio rezultatas, ar ne, tai saulė pasiekia tam tikrą aukštį.
Bet mitologijoje šitas apdainuojama įjungiami visokie ženklai, dalykai, nes pats Saulės kelias, kaip minėjau, susijęs su pasakojimu, su ėjimu, palaipsniu ėjimu. Ir dar vieną čia dalyką verta pasakyti, kurį užmiršiu po to. Jūs dažnai susidursite. Nes, pavyzdžiui, lietuvių mitologijoje Gintaras Beresnevičius ir po jo visi kiti iki šiol, kai aprašinėjo Saulę, jie taip skėsteli rankomis. Klaidinga minties eiga. Juos pagavusi. Sako, štai Saulė, lietuvių mitologija, dviprasmiška būtybė. Vienuose šaltiniuose, kaip ten, dar nepasakiau vieno šaltinio, kad Kalvis nukala Saulė. Beje, pati Saulė yra nukalta Kalvio. Kalvis, pasaulyje buvo tamsa, Kalvis kūnį, nukalė Saulė, metė ją ir jinai pradėjo spindėti. Tai kaip viso blizgančio metalo diskuose, ne? Ir taip atsirado Saulė. Tai 13 amžiaus metraštyje vadinama Malalos kronika, ten prierašas, tai metraščiai prierašas apie šit mūsų kraštus, kad jie turėjo kalbį telelėlį, kuris nukalė jiems Saulę. Nukalė ir metė į dangų ir nėra to laiko šviečia. Tai Beresnevičius sakyti, Saulė tai kūnas, Saulė tai daiktas. Ir, o aš dievybė, nes šituose tautosakose Saulė motulė, na, jinai kaip gyvas dievybė ir jie sako, taip ir nieko neaišku, ar lietuvių tradicijoje religijoje Saulė buvo kūnas, daiktas, ar dievybė. Tai čia yra klaidingas mąstymas. Pasakykit man, per kūnas elektros išlydis ar dievas? Dievas aukščiausias, tai dangus, ar jis, tai dangaus liautas, ar yra būtybė. Taigi mūsų tradicijose visose, koks nors daiktas, mena Dievo, kryžius taip pat Dievas, tai aišku ne Dievas, mena dievybė. Tai yra dievybės logotipas, jeigu mes Šiaulių dabar. Tai yra logotipas, tai jo atpažinimo ženklas. Akmuo, žaltys, tai Dievas ar ne Dievas? Tai atsiprašau, žaltys, tiesiog žaltys, dar yra, va, tai žaltys toks Dievas, o ąžuolas Dievas ar ne Dievas? Nu, per kūno, čia medis. Reiškia, už tų, tai yra vadinkim vaizdinėmis priemonės. Nu, aš šitas kamuolys, kurį laikau rankose, sakau, žemės gaublys. Čia žemė ar ne žemė? Jūs sakyti, nu, čia tai ne žemė. O žemė, jisai mums parodo, kokia ta žemė. Tai va taip, tai tikrie, toj senoje tradicijoje kūnai, ugnis, tikra ugnis, tikra žaltys, tikra varlė, rupužė, akmuo, saulė, medis, ne dievai. Jie mena, jie vaizdinės priemonės. Gal iš popieriaus padaryta, gal nukalta ta koplytėlė iš kokios plastmasinių lentučių, bet jie mena dieviškumą, dangų žvaigždes. Visą pasaulį jie liūdė mums savo sumažintam pavydelę, ne? Taip daug gėlį metų žmonės to neturėjo, tokių vaizdinių priemonių. Pati gamta buvo. Niekas nekūrė nei schemų, nei iškamšų, nei jokių tokių modernių vaizdinių priemonių, kiek skaidrės parodė ir papasakė. Išėjai ir matai. Tai štai pagrindinis mitas. A dabar kokia mito paskirtis, man labai patiko žodžiai Kuiperio to paties, kuris kalbėjo tą patį pagrindinį mitą indų tradicijoje apie kovą indiško perkūno indros su jų indišku velniu varūn. Vritra ten buvo. Mito paskirtis archainėse kultūrose padėti žmogui vėl išgyventi mitologinę praeitį. Ir galiausiai leisti jam pasijusti pačiam tos praeities didvyrių, sakyčiau, na, herojami. Taip sakant, kad po to galima būtų pradėti naują gyvenimą. Norite kokio nors naujo gyvenimo? Oi, man 60 metų, kaip aš norėčiau, naujo gyvenimo, ne ypač įvykam, tu tai suvokiu. Tai vat naujas gyvenimas, tai mitas, tai pasakojimas. Tai kur dabar tie mitai, kur šiauliuosi? Tai visą gerai. Tu ateini į vietą kažkokį ir sakai, va čia Saulės mūšys ir kažkas kažką pavo. Kam čia šitas renginys? Kam jūs čia darote renginį? Nu buvo, praėjo, 20. Nu tai, stovi toks jaunolis, ką tik baigęs universitetą, atitinkamai dvasiai, sakau, baigite jūs šitas vyčius visur statyti, kažkokį Šiaulių miesto praeitį 13 amžiaus garbinti. Ne, žmonės nori, kad būtų kažkokia nauja pradžia, o semėsi galių. Išgyventi mitologinę praeitį, pasijusti tų laikų tarsi didvyriais. Nu, galima filmą pažiūrėti, pažiūrėkite, teatsinį, kur ne apie liūdėsį ir ašaras, kaip viskas blogai, bet apie didvyrius. Nežinau, aš tai kokias 2-3 valandas vaikštų ir visus darbus darau visai šitai. Paskui dėl sakau, daivas surasti filmą, bet kuris nežungdytų, o teltų dvasą. Jeigu tu man rodysi, kas dieną po du filmus, aš... Nepatikėsi. Tai reiškia, miestas turi šitą daryti. Miesto istorinė atmintis, kur didvyriai minimi turi daryti. Šiuo atveju aš kalbu apie mitą tą senąjį, kuris įkvėpė visą tautą, visus baltus, visus indoeuropiečius, apie tai, kaip pasaulis buvo išvaduotas iš tamsos
Ir jeigu tu tą ne tik tai paklausai, bet atėjęs net atlieki apeigą, kas yra apeiga? Nežinau, čia bus, ai, gal neparašyta pas mes. O apeiga tai įsijautimas į tą vietą tiek, kad tu kartoji. Nu tai galėtų būti spektaklis ant scenos ir filmas. Tai jau apeiga, jie persirengia, gerbos mato kostumais, rūbais. Jie eina kapoja, nufilmuoja visą tai, kad parodytų kitiems ir kiti pažiūrėjo, sako. O ką mes žinom apie Ukrainą? Buvot matyti, ne, pasižiūrėjot, nufilmuojot, pasakoja kažkas filmas. Ir mes stovėsim ir nedrėbėsim, kol priešas pergalėsim. Tai čia mitas, istorinis įvykis, apipintas mitai, šitas žandirius, o jūs turite savo žandirį. Tai būtent Saulės mūšis 13 amžiai yra jūsų žandirius. Ir va, žandirius, šiandien vakare žaidžiam, eisim žiūrėti. Ir vėl, tai jie irgi kartoja tą mitinę kovą. Už viesą, už tamsą, už tėvinę. Tai noriu pasakyti, kad mitus sureikšmindamo vietas, kurias, nežinau, ir čia šiauliai klausyti, dar nieks nežino, ir tikrai čia saulė, ten, ten, šiulis, o čia saulė, kažkas ten sako, pilėnai tai mes, ar ne tų pilėnų Lietuvoje, Vortos pilių ne vienoje vietoje. Kas tai yra? Tai yra ne vieta, tai yra ne, net ne vaikas, tai yra noras, vis išlieki prie didvyrių, prie amžinų vertybių, iš jų semtis, nežinau, įkvėpimo. Na ką, mūsų tautos giesmė iš praeities tavo sūnus te stiprybė senio. Ir tada turėtų būti studija. Kaip galima iš praeities tą stiprybę senio? Aišku, kad ta praeitis turi būti liūdėma, pasakojama konferencijomis, apeigomis, šventėmis, knygomis ir taip toliau. Tai tikrai Šiauliai, aš noriu Šiaulius prijungti būtent prie šito pagrindinio mito. Ir kadangi jūs turite jau tokį ženklą, man atrodo, šitas mitas taptų, nežinau, nu, kaip čia pasakyti, miestas, kuris įkūnė šitą mitą visų indoeuropiečių, nieko savo, ne? Kaip kokią religinę visą krikščionišką tradiciją, kur ten visi, kur da būtų įkūnė Jeruzalė. Ir visi į tą pusę net įsitikėme į Šiaulius mėnesimės atsisukė, ar ne? Šiauliuos netitas yra, o nieko savo, o tu buvai Šiauliuos, tai sako, o tu buvai iš šventoje žemėje ten prie to. Ai, nebuvo, a, nebuvai, nu tai paskui pakalbėsim, važiuok pabūk. Tada visi reiškia į Šiaulius, buvo ten? Buvau. A, dabar savo ten kažkokia dvasia, iš, o kiek gavau įnešęs. Tai, nu, norisi to pasakojimo. Ir aš imu dabar tos dalykus, kurias ne mes sugalvojom. Mums tik reikia pasinaudoti, gal skamba žiūri, prisijungti prie jų. Jie yra. Danguje yra, yra saulė, yra viskas, yra jūsų istorija, šaulys, berniukas auksinis. Paskui mes ir apie jį pakalbėsim, apie auksinį berniuką atskirai. Tai, nu, žiūrėkit dabar. A, nu, gerai, reikia keletą žodžių žiūrėti tiek minučių, tiek ko sakyti. Aha, dar yra. Tai, nepavargot? Dabar aš keliau klausimą tokį. Jeigu yra toks mitas, jeigu yra tokie pasakojimai, jeigu tokia buvo religinė labai stipri tradicija. Pagrindinis mitas, paprastai mitologai visi sako, visada atsispindi rituale. Reiškia, jeigu yra mitas, tada yra ritualas. Yra Kristus, yra tai pasakojama atitinkamos apeigos, kuriomis liūdėjama, prisimenama ir, kaip sakoma, ir žodžiu, ir elgesiu. Tai kurgi mūsų tradicija, jūs matote, sako, mes lietuviai išsaugojame labai seną kalbą, labai senus papročius, tautos, kad viskas vos ne seniausia. Ir tada klausimas, čia tai užrašyta, šitas buvo, čia 15 amžiaus pradžioj. Tai mes išsaugojam kur nors, kokią nors ateigą, kur visi einam ir ką nors reiškia kūjų ir tenai sudaužom ir išvaduojam. Ir paskui džiaugiamės, kad išvaduojam, kur tada ta apeiga? Negitingos su žiniais, o ką liaudis to neatsimena, tai tautos, apie yra kas nors. Nu, lyg tai yra, šventas Jurgis, ten ta drakona, čia taip per kūnas žemė, tai daro viskas prisitėlę, o saulė kada pavogė? Gal per kalėdės, nes tada saulės ten nėra, visi tik tai greičiau, kad grįžtų gėda, ar ne? Tai pažiūrėjusi mūsų kalendorių, tai pažiūrėjusi mūsų dabartinius veiksmus, ką mes švenčiame, į akis krenta užgavėnių persirengėliai ir laikotarpis, kai vyksta apeigos, kurios ne tik per užgavėnės, bet žinia, tie patys persirengėliai per kalėdės, nuo kalėdų iki užgavėnių. Vėliausiai, kada užgavėnės būna, dabar pasakykite, aš net nežinau. Gana į vasario tikrai mėnesį, ar ne, einam. Taigi, vasaris taip, ką? O čia kalėdos. Ir ten pamažu ta vasara ateinėja ir galų galę vasarį. Ar daug vasarį ir vasarį? Nedaug. O įmatėt, kaip dangaus spalvas tiesi? Nematėt.
O Rusija net vadino prosinės. O ką reiškia prosinė? Pragėdulių mėno. Kitaip sako, palaipsniui ateinėja šviesa. Nes jis sako, o žiemos saulė grįžo, dabar saulė sugrįžta. Pasakė patys, žino, kad bus sausio mėnesį dar taip šalta ir niekas niekur nesugrįžta. Bet iš tikrųjų jinai astronomiškai sugrįžta, jinai tą stebėjo ir čia turėtų būti saulės išvadavimo pradžia. Sutinkat? Saulės išvadavimo pradžia. O kada pagrobimas? Nu, rudens lygiadienis ir kažkas pamažu tą saulę grobė, pagrobė. O kada išvadavimas? Kalėdus. Išvadavimas. O kalėdus tai po gal su kūjų kažkas kalėdų? O kas ten atbėga? Nebėga nėra, viso raguose pas dėl nėra, kalbė ir kalbė. O ką jie kalbė? Aukso žiedą nukėlė, sidabro tokį spindį. Jau čia kažkas to, iš ten, iš to, tų pasakų. O šaulių šitas gerbas, negaliu neužbėgti. Jį rodė, kad pabaigoje paskutinė viskas atsitiko. Kas ten? Dabar nesakysim, reikia pabaigai pasilinti. Tai žiūrėkit, dabar visi tie persirengėliai, aš juos panagrinėjau, paimu persirengėlius ir visus ištirščiau. Užgavėnį, pirmiausia, labiausiai jie, paskui kalėdų, tie patys. Ir ištirščiau paprastai, mintis tokia, zodiakas, ką reiškia? Gyvūnų ragas, zodė, gyvūnas graikiškai. Kokie čia gyvūnai pas mus? Ir tuos gyvūnus pradėjau ten rankioti. Nu ir rankiojau, aišku, morė. Morė, tai morė, galvienas, dadulis, aukštaičiai čia morės neturėjo, vakarų Lietuva, nežinau, Žemaitijoje. Jau Žemaitijoje dar buvo morė, paskui eina į rytus ten dadulis, ten visokie galvienas, iškiai visokie tokie. Bet jinai sunaikinama, ne ta morė, sunaikinama. Va, o kas ją naikina? Šitą, va čia va, aukštaičiai, čia galvienas. A naikina, va žiūrėkit. Raitelis ant žirgo, toks yra. Ten parodyta beje, kaip morės tas, vačiau, padaryta morė, kaip padaroma. Kovaža, ratas, ir ant jos matyškiai va čia padaroma. Čia po čirku, šitie kaip jie. Pradžiuvai, kad jinai gintusi, jinai dar ginasi, vyksta kova. Morė nepasidoda ne taip, kad tuos pakarpos paėmė. Jinai ginasi, o šitie gervė, raitelis, ožys. Gerbė reitelis važys, jie atvuolo. Kodėl aš gyvūnus myl? Būna ir kareiviai su šautuvais ir kitokie, ir šiaip baisios kaukės. Kadangi spėjama ir visada įprasta rekonstrukcijose, mitologijos, tyrimuose zoomorfinius atvaizdus ir veikėjus mitinius laikys senesniais, nes aišku, per žmogus, per gyvūnus, pirma, tokia mitimas, suprato, kad gale išorinius, o antropomorfinius vėlesniais. Nu, čia junginys dėl antropomorfinių, zoomorfinių žmogus joje. A, ne, čia užys, čia ne junginys, raitelis, va, junginys, šitas tai apsigaubė, čia viskas užių pavirsta, o čia matosi, apsigaubė, bet žmogus ant žirgo. Taip, tai va tokie, paskui kokiu dar yra? Nu, va, vėl, žmogus ant žirgo matom, graži kaukė, rumšiškės ir dabar galima pamatyti, nežinau, kaip Šiauliuose. Taip, nu va, yra įvairios kaukės zoomorfinės, gervė, labai įspūdinga gervė būna. Ir gervė išdarinėja labai įdomius dalykus. Ką jis daro, paskui paaiškėja. Kai jau įsiaiškinu visumą, kas čia vyksta, tada ir ką gervė daro, ir ką ožysi, ką žirdas, ką raitelis, viskas. Ir kas tie tokie paaiškės. Bet dabar neaišku. Bija yra tenai. Nu ir naikinama morė. Naikinama morė, ką aš čia turiu, nu, dar visokių atvaizdų. Ir jūs tikriausiai nustepsite, kad kai morė sunaikina, ratas, ant kurio jis sukas, yra duomenų paimamas. Va, dabar jau morė ant jo nebesėdė, mes turime tą ratą. Ir nešam, ir iškėlimas ant aukštos kartais, ir ta, kur pastatomas ten, kur bus švenčiama raso šventė. Ir trumpiausia šešėlis dar nuo tos kartais su tuo ratu parodys, kada tą švenčių. Na, o per šventę kartais buvo paprotyje ir mūsuose būta, ir slavai turi, ir Balkanuose, man atrodo, kad ant to ratą, kai iškeldavo ant kartais aukštai, ant jo visokį gerybį prikadavo. Ir tada vyrai lipdavo į tą kartį ten pasigraibyti dovanų. Tokios tarsi kalėdinės dovanas, bet negauni šiaip savo, dikai jo turi jėgą parodyti. Va, tai ratas kaip vaduotas. Tai mano rekonstrukcija remiasi tuo, kad mitiniai gyvūnai ir didvyriai, turėtų būti ir antropomorfiniai, gal kareiviai, šauliai kokie ir ten žmonės, bet kartu su gyvūnais eina ir išvaduoja iš ktoninės būtybės, šiuo atveju Žemaitijoje morės arba ten galieno, paveršto rato. Ratas, kaip sakiau, ir neveltui čia kalbėjo, tai ne saulė, ne vien saulė, tai pasaulis kaip po to. Nu ir kartu į saulę, tam to pačiu, kaip sakiau, mitologijoje ir saulė ir pasaulis.
Latvijai taip ir sako, ši saulė, vynė saulė, ši saulė, ta saulė, ana saulė. Tai ta saulė, tai šis pasaulis, o ana saulė, tai anas pasaulis. Saulė ir pasaulis iš esmės mitologiškai ta patus dalykai. Ir štai saulė išvaduojama iš morės, o morė tai kas? Ką mums sunku lietuviams? Mirtis, mirti, maras, marina. Marina, ratą, marina pasaulį. Nu tai mes jį, o jinai netai paprastai dar, jinai ginasi. Ir tada tie persirengėlė, jie nuplėšė, sudegė. Ir džiaugiasi ko? Morės jį gaila. Dabar jau žiūriu, etnokultūrininkai morės grožio konkursus, daro ir moliukus gimdo visokai. Dieve mano, kaip nutolo nuo pradinių, morė mirtis. Mirties negalima sučiuokti, kad mirčių po prigimdytų, reiškia, mirtį reikia naikinti. Taigi, rituališkai gyvūnai ir žmonės naikina mirtį, o įdomu, kad senuose šaltiniuose, tautos sakiniuose Jono Balio surinkta, kad pagrindinių persirengėlių, kurie turėjo tą morę nugalabyti, buvo 12. Jos vienam mažiai jų krašte užrašyta ir užrašas juos dar vadino zoidijais. Zoidijais. O ką? Matyt, kažkas dar atsiminė, kas tai yra, su ko jie siejami ir praslysta tokie dalykai. Zoidijai, kai yra zodiako ženklai. Slavų viškose šaltiniuose, krūk, zoidinai, ten visą laiką tas žodis yra. Reiškia, kaip atrodytų visuma apie juos? Po kalėje, jau per kalėdas, jau kai saulė grobiama, jau prasideda pastangos, apeiginės pastangos saulė vaduoti. Tai per kalėdas prasideda vadavimas, saulė tą parodo, gaidžių žingsnių dieną pailgėja, jinai pasislenka ir eina per dangų jau ilgesnį kelią nuo žiemos saulė grįžos akimirkos ir paskui palaipsniui saulė grįžta. Mes žinom, tai vyksta nepriklausomai nuo žmogaus veiklos. Ta prasme, vaduoktų nevadavęs, saulės grįžė gynė kvailiai ir švies. Ir bus pavasaris, jis pro pumpurai ir prisidėlis gyvybė. Dar tas galima. Mitologinis mąstymas kalba, kad ta saulė, kai išviečia už tavęs, ir ta saulė, kai tau šviečia, tai yra dar tavo saulė, tu miršti saulė, ta išnyksta ir tu keliauji pažintų. Todėl saulės vadavimas, tai yra žmogaus savo tėlos vadavimas, tiesą sakant, kad jis iškartų tą tamsą ir sulauktų to šviesos. Kai saulė taip ar taip sugrįž, nes gyveno protėviai prieš mus, jie paliūdėjo, bet su jais sukantis tamsiausių metų, sunkiausių metų, juodžiausių metų, pavojingiausių metų, tu gali neišlipti, saulė tau užgęsta amžinai. Taigi ta apeiga, tai yra žmogaus pastangos, ne saulė kaip tokį užvirbės patraukti, o mirtį sunaikinti kaip tokią, o mirtis tai yra mūsų viduje. Dantys išbirėjo, ten tas ir jinai eina. Ir mes kiekvieną kartą valgyti nepakanka jau, reikia jau stiprintis mintimis, visokiais nusiteikimais, prisišlieti prie mitinių didvyrių, prie herojiškų istorijų, kad savo 90 kg podagros iš tiesų tu pakeltum kiekvieną rytą ir sakytum, man dar bus vasara, dar bus vaisiai, dar bus derlingas ruduo. Ir aš pasistengsiu, kad būtų ir kitas. Tai va, čia yra apeigo žmogui. Saulė yra jo galvana, jo virgutė, jo tampytoje, bet kartais lėlė nutvėsiusi, kad tu tampai. Nėra patampi, tada šiuliu, kaip tu dirba, lėlė užkasam į žemę. O kur jo dvasia nuėjo? Šiau kita pasaka, ir įdomi labai, kur nuėjo dvasia. Nežinau, man atrodo, siek susisiaurinkim, noriu dar parodyti. Nediskambino kažkas. Minučių turim bent jau 10. Dabar išvaduoto saulės pagerbimas. Mes tai užgavėnės, kai darom tą šventę, mes užmirštame saulę. Mes sudeginom morį ir nuėjo. O dėl ko degino, mes užmiršom. Dėl saulės, dėl pasaulio. Taip yra tradicijose išlikę saulės vežimas. Jūs girdėjote. O čia yra, pavyzdžiui, prūsų iš grabovės senkapio, urna. Mirusio laidojimo, kur vaizduojamas žmonės žirgais vežantį saulę. Morė ant jos apenėsėlė. Tai tarsi vežama saulė, pati saulė. Ir va, Trundholmo, čia yra, Trundholmas tai yra Danija, rastas, labai įspūdingas auksinis. Vat vos ne čiauliu, saulė, ir dabar objektą atidarinės kokį ten. Visgantį tokį, ar ne, šiandien. Labai gražu kalbį nukalę matyti, ar ne? Tai ta viską vežo, pagarvoja į vežą, vežama saulė. Kai morė reiškia užmušama, arba kokia kita toninė būtybė, kaip priklauso nuo tautos, nuo tautos, žemaičiai, aukštaičiai, ir kas, lietuviai ar ne lietuviai, jie veža tada saulė pagarbė į visi eina džiugovį. Va čia šventės kulminacija, saulė sugražinta pasaulis, ir dabar saulė ratais jau važiuoja per dangų pas mus vis greičiau ir greičiau. Ir dainų tu yra, atvažiuoja
ten saulelė, šiltiniais botagais. Nu, yra daug dainų, kaip saulė atvažiuoja, dalina visiems dovanas, atsimena. Ten bernelėm kažkodėl černislas, o mergelės. Ir kalėda, kalėda. Kai kalėda, va, kalėda apdainuojama, atsimenat, kalėda, kurie atvažiuoja, dovanas neša. Šiltiniai botagai, ten tokie žirgai. Tai va, čia yra kalėda. Tai ta kalėda nukalta saulė atvažiuoja, jį atveža, bet kad jinai atvažiuotų, kad jinai sugrįžtų, reikia žmogus, kad žmonėms sugrįžtų, kad žmonės atvažiuotų, žmonės turi atlikti tą žygdarbį, kur nugali tą mirtį, kuri yra, tiesą sakant, ne tik išoriai, išoriai praeis, bet vidui gali lemiamai pabaigti tavo pasaulį, tavo gyvenimą. Tai čia yra tokia, nu, tokie pavyzdžiai iš šalies va dabar. Daug tokių yra atvaizdų, kur tiesiog žirgai veža vežimą, kuriame yra ratas, vežamas ratas. Nu, o mūsų tautosakoje, kas saulė atvažiuoja ratais, ratelės, žirgai, tai labai labai ir Latvijų, Lietuvių tautosakoje saulės vežimas yra dainuotas, na, išsamei, sakyčiau, netgi. Ir vėl, akmens amžius, čia jau tarsi kažkas ten net stovi ant to rato, bet kažkas jau yra, nežinau, čia irgi toks vežimas. Nu ir dabar žiūrėkit, dabar spėsiu trumpai pristatyti, tada jau pertrauka bus. Visi šitie samprotavimai, jie taip ir liktų samprotavimai. Na, hipotezė išsatė jaunas tada dar mokslininkas, kad čia matyt galėjo tie žmonės, tie mitologiniai persirengėliai, kurie tą morę vadavo, tiksliau saulė iš tos morės vadavo, jie galėjo būti ir kaip ir greikų. Tie didvyriai suprojektuoti į darbų ir va, žmonės galėjo įrodyti, sakyti, va čia tas, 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 ir saulė kaip praeina per visus, tai tada jie sugrįžta ten ta. Nu, vienu žodžiu, tapti vaizdinę priemonę. Ir nebuvo pagrindo, na, nes reikia kažkokio tokio betarpiškojo, arba kad kažkoks senelis, o taip žinau, tai vienas senelis yra daug, Petras Zablockis, rodydamas žvaigždės, pasakė, yra žvaigždė, tarp žvaigždžių dirbės, žirgas, 12 karčių, 12 žvaigždžių, ir ant karčių, ir ant pėdų, žvaigždė, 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 žinai, sako, tai kur jis yra? Nu, sako, kaip čia tau pasakyti, nu, žinai, tokios yra keturios ryšio žvaigždės, stalas vadina, arba bogas. O stalas vadina, ir ne tik lietuviai, žvaigždžių kvadratą Pegas. Kas žino, šimtai keturius iš žvaigždžių dar keturkampį Pegas. Žirgas Pegas. Jis buvo būtas žirgas nuo to stalo. Sako, čia toh, va, tai pirštės du pirštus ir bus va, tik maždaug to žemiau. O tai vietoj yra vandenio žvaigždynas. Vandenio žvaigždynas. Viršui žirgas, Pegas, dešiniai žirgelis, žvaigždynas, mažasis žirgas. Ir čia būtų mūsų žirgas, man pecendenis. Tai kaip tai atrodo? Tai aš tą pasakiau, kad buvo žmonių, bet tautos. Kitas dalykas sako, kad palauk, zodiak vandenis buvo vadinama žirgų. Reiškia, vieną zodiakų žvaigždyną mes žinome. Nu, ar tikrai, o kaip galėjo? Čia senelis kažką rodo pirštais ne, ir nedangui, gal tai irgi tai pasaka. Bet dabar atsirado galimybė patikrinti visą šitą teoriją, nežadėta nei tikrinti, nei lyginti su kuo, nes nebuvo medžiagos, kaip pasakas, su kuo tu lyginsi. Bet jeigu tu kasi ir atkasi kažką, tada tu žiūri, pasakos melavo ar nemelavo, čia troja ar netroja. Tai iš Baltarusijos atėjo žinia man, kad yra kaušas gardinė rastas, dabar nacionalinio muziejai Baltarusijos, ant kurio yra vaizduojami ženklai ir saulė, kad ženklus eina. Tai aš gavau per sunkius žygius, nenorėjau duoti, nes ten buvo noras ištirti, paskui pristatyti, išleisti, bet aš gavau nuotraukas ir aš apstulbau, reiškia, pamačiau gerbę, reiškia, ratas, 12 ženklų, ir rėmintų kiekvienas atskirai, ir tarp jų gerbė, ožys, raitelis ant žirgo, žirgas, dar ne, iš kur vandenio vietoj, tuo metu tik matai visą visumą, tada tik dviniai, du kariai kariaužintys. Ir visur vaizduojamo saulės eina. Ir elnės, elnės, du elnės, tiesiog sakant. Ir kai šitą pamačiau, man čia vidi suvirpėjo, pradėjau ieškoti, kaip čia kas, kaip, kur čia pradžia galas, ką jie reiškia, nes man jokių bejonių netiko, kad čia zodiakas, nes saulė, skritulys eina per ženklus. Nu, aišku, gali būti pastatėjus stulpus, ženklais tokiais pažymėjai ir saulė tikėdama ir taip, kai reiškia erdvinis kalendorius. Bet kyvo mintis, kad gali būti zodiakas. Nes apie zodiaką, kaip minėjau, iš tiesai liūdėjo ir istoriniai šaltiniai tėdų, ir šventiklos kasinėjimai katedros. Tai dabar parodysiu. Atskira kalba būtų apie to kaušo istoriją, paslaptinga labai istorija, labai paslaptinga, kaip jis atkeliavo, kaip jis atsirado.
Jis to istorijoje yra dar antrininkas, kad antras toks kaušas buvo, neaišku, tas pats ar kitas. Ten labai labai daug painių įdomių dalykų, bet apie tai dabar aš nepasakosiu, tik pasakysiu, kad kaušas buvo padengtas krikščioniška tapyba, šventieji buvo virš zodiako ženklų. Ir tik tai, kai kaušo metas atėjo restauruoti, nes polichromija pradėjo byrėti, nusilupinė dažai, pačia vienas gabaliukas palikti, visa kita buvo numalyta, nes pro dažus pamatė, kad yra senesni kiti piešiniai. Tai kaip būdinga tyrinėtėm, nuimti freskoje naujasnis sluoksnis ir atsikasti iki senesnio. Tai tas senesnis buvo piešiniai išdegę. Tokie kvadratai, juostos, viskas, bet ne visą polichromiją nuimta. Šventųjų paveikslų. Įdomu tai, kad tai šventųjų paveikslai, nes, kaip žinote, laikas šventaisiais aprašomas krikščionybė. Šventas Antanas, šventas Petras, šventas Mykolas, tai yra laikas. O tik netenkai tada irgi yra laiko ženklai, jų yra 12 ir gali būti kažkoks kalendorius. Nu, aš maniau, kad tai yra nepaprastas kalendorius, o zodiakinis kaušas ir ant jo visi ženklai, vatožys ir kiti reiškia zodiako ženklus. Kaip pavyko jį nustatyti ir ženklus perskaitytis? Tai pradžia davė šitam tyrimui dvynai. Bet kadangi, jeigu mes esame zodiakiškumo, tai va, tu kariai, dvi saulės, prašosi nuo dvynių tada vaidmenį. Ir iš tikrųjų, vadų dviniai kariauja čia, kaušo ženklai, čia pateikia to paties 15 amžiaus iš vakarų Europos medžio drožinio kažkokio ženklų. Bet amžiai. Tai va, dviniai kaunasi, vienas sėdė, turi kitas peilį, čia kaunasi dviniai irgi. Dabar, jeigu čia dviniai, nu ką mes dar galime atpažinti? Gerbė, neaišku, kas yra, ta, kaip jau dabar čia tik gretinti, bet va, ožiragis gali būti. Tai tie du ženklai davė pagrindą dabar patikrinti, ar tai gali būti zodiakas. Dviniai ir ožiragis, zodiakai yra priešingose pusėse. Nu, nežinau, da? Turi būti šeši ženklai. Tarp jų. Vienas, du. Ne į tą pusę skaičiuoju. Dviniai, vienas, du, trys. 4, 5, 6. Palauk, čia man neišimės dabar. Va, nuo čia skaičiuoju. 1, 2, 3, 4. Ne. Čia tai viskas, matant kautų, tai viskas paprasta. Tai reiškia skaičiuoju. Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O čia, kai įdės kitą netas ar kas, jie yra priešinti. Dviniai ir ožiragai, priešinti ženklai. Priešinti. Ožiragai, žmogus priešinti, nu, kaip čia turėtų būti šaulys. Labai atitinka su strėle žmogus šaulys, šitas berniukas atitinka šaulio idėją. Svarstyklės tada. Pažiūrėkite, dvi saulės. Dabar dar paaiškėjo ištyrinėjus, kad čia dar yra brūkšnys. Horizonto linija, saulė po žemė ir žemė. Tai kaip ir svarstyklių lėkštės, kai dienas susilygina su naktim. Tai saulės kelias virš žemės ir po žemė susilygina ir tada va, svarstyklės stoja vieną vietą. Reiškia, va, čia. Mergelė pažiūrėkite, kaip įdomu. Va, jie gali. Ir pažiūrėkite, kaip stovi su šaka, taip ir kautė daro. Pažiūrėkite, va, tai paėmė tokį pagalį. Čia taip vaikai, tada užsidė paklonė, tada prie pagalio snako pritvirtinė, o čia ir išeina derė iš šito. Taip, ir vėl gervė, tai užgavėnės, kaip žinote, tai baksterį to vienokų mergelį. Mergelį neieško, mergelės ant pirmykščiai žulės, šieno, kurį liko, ir jie baksterį. Tai, ko jie gerai mergelį, tautos sako, ir paskui jau pradėti, kodėl? Tai va, sako, tautos sako, tuo džiaugų susijęs, skorpionas, elnės, o dabar žiūrėkit, vienokščiai vandenis, žiūrėkit. O Petras Zablockis jau ką kalbėjo, nebemelavo. Prašau, vats jau troja atkasta. Žirgis, vandenis. Ir virš jo Pegasas. Graikų Pegasas virš jo, babiloniečių mažasis žirgas šalia, kokie žvaigždutės ir mūsų žirgas apačia. Į tą dangą visos kultūros indoeuropiečių sušaudo žirgais. Indoeuropiečių sako, ne tik indoeuropiečių. Jo zodiakas nėra indoeuropiečių. Tai reiškia taip, laikas baigėsi. Tai aš spėjau pasakyti jums šitoje dalyje, kad atrasta šitas indas ir visi tie ženklai, kurie turėjo būti mitologizuojami ir kiekvienas iš jų turėjo savo turėti reikšmę. Gal saulės artėjimas prie ožiragio būtent buvo metaškai, tada tą ožį vaškinį sudegindavo, tai dar kalbėdavo. Raitelis ant žirgo, atitinkantis jautį. Tai čia, matote, nu, priminsiu posakį, ką tik tas laikas praėjo.
kai įjauti ir įdėjo dabar eina saulė. Sėtim žaroj kumelė vaguoja. Sėtim žaroj kumelė vaguoja. Tai jeigu čia tas tai sėtinas žvaigždžių spiečius būtų čia kažkur. Va jau čia ragai virsta žirgo ausimis, galva, žirgo galva, o sėtinas, pamaliukas žvaigždžių yra čia. Tai va sėtinas žaroj kumelė vaguoja, žaroj sėtinas dar matosi kumelė, kur jau nusileido. Va čia saulė nusileido. Leidžiasi visą tą žvaigždę su horizontu ir nesimato iš minelės. Kumelė. Žaroj, septyna žaroj, kumelė labai. Žaroj, nes matai. Ir gegutė pradeda kokio šventas Jurgis ant žirgo parijoja. Tai baltais. Septyna žaroj, kumelė labai šventas Jurgis ant žirgo parijoja. Medžiagoje rinktoje, neatsimenu, kurioje vietoje, ar Žemaitija, ar ne Žemaitija, man atrodo, Tauro žvaigždės vadina Kybel. Kybel. Paaiškinimas paliegęs arklys. Ir tai čia matomas arklys buvo nuo seno, o šiuo atveju ant šito arklio sėdi kas? Septynės rolelis. Vėja saulė motulė kraitelį krauna, mėno tėvelis dalelis skiria, sėtinis brolelis, žirgelį balnuoja kelių. O kai eina į vakaro žarą, prasideda jurginės, tai šventas jurgis ant žirgo parijoje. Aš tais tokiais nuotrupom jums žonduoju rodau, kad kiekvieną ženklą galima prakalbinti, nežinomas laikas, ir padėtis, kuris yra, erdvėje ir laike, ir kas tuo metu dainuojama, pavyzdžiui, šito padėtis vaikai ir erdvėje reikšminga būna per kalėdės. Atdėvelnės devynė ragis, vėlių kalėdą, kalėdą, devinto rago kavoliai kalą ir nukala kažkokį ausinį žiedą. Žiūrėkit, vis saulės, kaip ir čia, tik pakeitė savo padėtį vieną kitos atžvilgiu, kaip kažkoks žiedas. Tai čia tas žiūrės, kurį nukalė, tai kalė. Jau žodžiu, visą mūsų tautos, ką pavaizduota, žmogus, kuris šitą raižę kaušą, tikrai tai buvo ne tai, ką mes dabar vadiname dekoracija, papuošimai. Nu, tiesiog, kad gražu būtų. Jis čia sudėjo žinodamas, ar ne, aš manau, kad žinodamas, nes nuklys, nukrypti, nežinant, pagražinti, kažką galima taip, kad ir nebespažinsi to zodiaką. O tai daug yra visų. Neturėsiu probuoti ne apie viso kalbėti, ką reiškia pirmas ženklas, kuris iki šiol lieka ne iki galo, aišku, ir kodėl čia dirbės ir būtent kodėl žudė, vis prasideda, o ne. Va, jis abi kairis trenkų savinys. Jų klasikiniam dalykai viskas prasideda nuo Adamo, o prasideda žudėmis. Tada reikėtų pasakoti, kas laikoma pradžia ženklų. Nu, kuris, viską tai nėra tu, kuris ir kaip matomas kaip pirmas, kodėl nuo jo prasideda. Ir visą laiką tas pirmas, dabar matom į pirmą, matysit pirmą, galbūt 2000 metų, praėjus jau kitas, nes viską ten kipučių kairbis pirmoje. Tai va, apie tai mes kalbėsim, aš tik norėjau supažindinti su pačiu atradimu, su pačia mintim, kurią vėliau susiesiu su Šiaulių miesto įvaizdžiu. Antroji dalyba, kurią mes ateisim. O dabar aš tiesiog turiu padėkoti, nes man virkininkė jau liepė baigti be 15, dabar be 12. Tai aš suprantu, kad tam tarpė jūs ir pavalgysit ir pamatysite kūrinio atidarymą, kuris turėtų būti įspūdingas iš to, ką aš kalbėjau, kalviai nukalė saulė. Tai pažiūrėkime, eikime kokį šiandien kalviai nukalė mums saulė. O kur tas kaušas dabar Lietuvoje? Jis yra Baltarusijoje, gaila labai, kad mes nors turim laisvą važinėti Baltarusijoje laisvę, mums atidarė, bet baugų ten ją važinėti, bet jis yra Baltarusijos nacionalinė muziejus filiale. Filialas liaudės meno muziejus Raubičiais. Raubičiai maždaug kaip nuo Vilniaus priemiestis būtų, kaip kokia naujoji Vilnia. Ten yra atsakyti tokie, joje įsikūrės liaudės muziejus, labai pažaidai po stiklinio gaubtų būlį tas kautas. Iki to laiko nieks to labai nesidomėjo, aš jau parašiau knygą, dabar eina į vertimas jau su čekų kalba, ten neįsatobulinta. Jau, Baltarusijoje. Pirma rašydavo jau, kai atsirado, kad pat Vaiškūnas ten toks galvoja, kad čia dar būtų nekas, bet šiai yra kalendorius. Tikrai čia vienas toks yra, dabar jau rašo, kaip jau įprasta dalyka, kad vandas turi dėlėko kaušą. Jau jie visi prato su tą mintim ir tas kaušas įspūdingas vienetinis daiktas. Daugiau panašių, tiksliau panašių kaušų yra žinoma, dydžių ir matmenimis ir net panašų, kad to paties gal meistą, nes labai jūs. Arba tai yra sena tradicija panašiai drožti, bet su ženklais, kokio daugiau nėra. Jis tas ypatingas, aišku, jau domėsi kitos Europos šalyse, mokslininkai, nes nėra duomenų Europoje apie kokį nors modifikuotą vietinį zodiaką. Nu, visur skorpionai, na, visur tiražuoja tą patį. Kodėl mūsų iškiai paskutinė tie pagonys Vitalija? Nu, pasakykite, aš atsakau paprastai. O kodėl jūs paskutiniai pagonys čia, Šiauliuose?
Visiems žinau, latinišką klaviatūrą, sugadino kitarašmį, nuosinį, paukščiukų. Matai, lietuviui reikia prisitaikyti savo, skorpioną išmetant, nu, QX mums taip nereikalingi, bet mums reikia Ž, reikia A nuosinis. Šiaip jaunimas dabar siūlo nesivarginti. Tai aš didžiu, jeigu nesivarginčiai, tam atvarom, čia aš jums skorpioną, na, va turime, nu, kam šitų kažkokių modifikacijų. Bet suprant, kadangi tai buvo ženklai, kurie kalba, nu ką mums kalba skorpionas, kokia tautosaka, kokia liaudės daina, kaip mes galėjom užsirašyti apie skorpioną pasaką, kai mes pats pasakos nežinom. Juk tai yra ženklai, jie turi reikšmės, reikšmės yra čia. Tai kaip atsiranda ženklai, pirma reikšmė, paskui mintis, o tada kur užsirašom. Čia užsirašysim, nieks nematys, o aš užrašau dangui. Ir tu šiandien savo aš moment. Apatį ženklą, ar laikas tai tas pats. Ir einam tą patį darbą, Dievas stebisi. Mobiliakų dar nėra, o ką jie šitą? Lašmo pasiūlymas, pažinom jį, kai visi sutitarė, o kaip sutitarė? Nuotoliu, nėra to nuotolinio ryšio, bet nuotolinis ryšio. Sėtins brolelis savo rimtų dalykų, jų padėtis, tie ženklai, bendri balsų. Kodėl mūsų ženklai pakeisti? Sakau, pakeisti kodėl? Nemanau, kad zodiakas buvo sukurtas čia. Taip, čia nepalankė sąlygos sukurti. Zodiakui sąlygos palankė sukurti po piečiau, kai visas dangus. Ir žiemos ir vasaros žvaigždynai gerai matosi. Pas mus vasaros žvaigždynai nepamatysi. Dvigduką sukurti reikėjo, na, viduržemio jūros mažiausiai platumos. Reiškia, ten ir atsirado. Bet mūsų išteik gintaro dėlių važiavo, gintaro dalino, atsivežė metalą, atsivežė daug ką vežės. Ką žinių nesivežė? Žiniai priekį eidavo, pagal žvaigždės kelią nustatydavo, laukdavo laivai sukėmis ir atsivežė tą žinias. Bet, kaip ir lietuvišką klaviatūrą atsivežė. Liko dviniai, liko spaktiklių mintis, bet saulys liko, na, toks, nu, ne visai toks pats, taip skėlė, taip, ožiragas liko, bet kita, kas mūsų tradicija nebūdinga, pakeista, ir tai galima vadinti viduržemių tradicijos šito zodiako klasikinio modifikacija, ir tai kita vietinių tradicijų. Tai visos kultūros šitie dalykai vyksta, mes dabar perimam. Perimam ir net niekaip žodžiu, net perimimas būdavo visą laiką lydimas su virškinimu, pasisavinimu. Pasakyti žodį rūbas, drabužis, kuris lietuviškas, kuris ne. Nu, taip įprasta, taip jau pasirodo rūbas iš ten slavų kilę. Mes imame ir padarome. Mes nesakome kokio nors žodžio, jeigu ten yra as galūnės, ar tai pavardė būtų arba jis. Mes juos paverčiame lietuviškus, mes juos suvirškinome. Dabar čia yra. Mada tokia, paimsi, mažodį jo nekeisti, uždėti apostrofą ir paskui galbūt tik ką savo atskirti. Ne, kaip sakau, mitologinė tradicija ir svetimas, ir jau nebe svetimas, nes aš su Baltijos dabar suvirškino. Ir kas tai lietuviškas pasisavintas. Tas tik stipri tradicija gali savintis, kuri turi savitumą, kurie reikia, kurie sistemą jiem tarnauja, gerai dirba viskas, ir jeigu įkiši svetimą ir nepakeisi, nepasisavi, nepritaikysi, neinstaliuosi, neįdėksi, o bus prakštis iš puliuos kultūros. Ir tai kultūra negyva gali priimti viską, nu lavonui, tu privali prakščių, nesu puliuos ne viena. Tai ar apie kalbą kalbam, ar apie papročius, ar elgesi su savo pavardėmis, ar su ko, mes jeigu jau nuskausminta, negyvas kūnas, tai gali ką nori daryti. Jeigu kompiuteris jau sugedęs, ten gali pakeisti, ten niekas tai nesugės, nes jau jis sugedęs. Todėl labai svarbu išsaugoti mūsų visų rūšį. Na ir atkuriant arba kūriant naujas mintis, pavyzdžiui, apie miesto įvaizdį, jis negali irgi būti fragmentinis. Ai, va čia tam čia trupučių kartuočiai šito, ai, ten Kaunas turi mes čia pasiemę, žinai. Nu ne, aš skaičiau jūsų programą, bet apie tai kalbėsiu pradėlį, tas prašyta viena iš. Siūlymų buvo ne, ne Šiauliai savės miestas, o buvo žinoko. Šiauliai skandinaviškas miestas. Ir tada, o mes darysim, kaip čia skandinaviška ramybė, čia skandinaviškas tvarumas, yra trys punktai. Tai jau jos aptarsiu man rodyti, koks skandinaviškas, ir aišku, ką aš pasakysiu. Šiauliai lietuviškas, baltiškas miestas. Kad tada mes nežinom, tai skandinavimus jau pakliuotai lengva, o kas mes to? Kaip čia mes savo stavėm? Va čia ir prasideda. Mes esam mes. O ne skandinaviškas. Tai tam įvaizdžiui reikia, bet jie pasirinko Šiauliai savo. Trys siūlė tuos sprendimus, to studija įvaizdžio šitos asmenės, gal dėl to ir sukūrė tuos baugus, kad galėtų atverti, ir vieną gerą Šiauliai savo visimestas vieną puikų kitą. Tai ačiū, bičiuliai, dėkui, tada esi padarė. Sėčiam, apsirengiam, einam į lauką.
Aš galiu uždaryti ekraną, ne? Ar nereikia? Ne, nedarykit, ne, paskui gimtas mūsų. Nu, gerai. Reikia, o. Noriu irgi pafotinti. Reikia sakyti mašinos. Taip pat jūs faina, kad 3 eurai visą dieną atvažiuoja. Visai, nes jeigu pradėsiu valandom skaičiuoti, tai kad Vilniečiai taip nedaro. Tai čia yra teisingas sakyti. Mums visą turi pavaikščiai kalbės, pasipažinti visą kelią savo sumokėjo bet kokią statymą. Nežinau, gal ten yra bandesnių vietų. Bet bandesnių. Čia va. Čia buvo čia visą. Jūsų, o dar jau gal čia kraštame, kaip čia gal du naimai. Kas? Žinomai, jūs čia tas yra. Visos dienai. Pabėgam, ką atsitikti. Ja, čia pirmą dieną, vakar pirmą dieną, kaip čia. Ačiū dabar, nauja tvarka, įsigarėjai. Jo. Gal jau užlės. Paskui Vilnius per tokie muzikos. Parašų. Kur dabar ta? Paukštės dviejų, trys marinetai, kačikas ir daržos. Tai gal ta viena, kiek šokių. Trys marinetai ir indam susilvėlės. Čia yra žmogaus ne tik genetinis, bet kultūrinis, dvasinis kelias. Žmoguje tas lieka. Lieka kaip galimybė pakartoti tuos pačius vaizdinius, tas pačias mintis, tuos pačius veiksmus, nors niekas tau jų nesakė. Niekas tau tiesiogiai neprašo tavęs. Todėl ta meninė kūryba tikrai tai išties būna labai nuostabi, stebuklinga, ypač jeigu ją pažvelgia tyrinėtojas, tas, kuris žino tos dėsnius. Ir jis taigi mato, kaip jūs paveiksla šitam kūriniai, tam vadinamam objekte, tam, kaip jūs iš tikrųjų išreiškėte esmių esmės. Tai kelia nuostabą. Moteris, mergaitė, kurį suvinėja, kaip jie gražu. Ir staiga paėmė 19 amžiaus katalogą ornamentų raštuose, kai tu čia nusižiūrėjai, jinai sako, ne, aš tiesiog, man taip pat atrodė kažkaip. Tai nuostabu, tai manyčiau, kad tasa, laužimas tai yra toks, kai tu pavragavęs vakarietiškų taisyklių, fliuksus kokio nors meno, prieini prie tos vertybės ir pradė ją ten darkyti. Tada nėra tų aplinkybių, kuriuose atsikurtų tos vertybės vertėjai, kurią tu toliau testum. Atvirkščiai, kai tu tuščias, gal nieko nežinai, jokių universitetų nebaigęs prieini prie reiškinių ir galvoju, kaip man išreikšti. Ir tas kaip, tai tik tai vienai, kaip būdavo nuolat visada išreiškiama. Tas pats apie kalbą. Tai va, noriu pasakyti, kad antroji dalyje aš noriu privesti šitą savo pasakojimą prie Šiaulių miesto, kaip jį pavadinti ženklo, logotipo. Man nepatinka prekės ženklas, kad ten parašyta. Nu, kokia, ką mes parduodam čia Šiauliuose? Tai, kai atpažinti šitą ženklą kaip vertybę, visi norės prisiliesti, visi norės atvažiuoti, prasibrauti, eilėje sumokėti pinigus, kaip kokiam švento Jeruzalės žemė, kad čia yra ypatingi dalykai. Bet ypatingi dalykai atsiranda iš pasakojimo. Iš prieš tai kūrusių gyvenusių žmonių nuolat perdodamo pasakojimo į ateitį, kaip kalba, jinai ypatinga, nes sena, sakom. Šiaip daiktas senas išmetamas 21 amžiaus visuomenėje. Senas mobiliakas, nu, tai gėda pasirodyti, bet tradiciniai visuomenėje, kuo senesnis daiktas, to vertingesnis. Įsivaizduokit, susitinka du archeologai. Aš jokauju, kaip jie turėtų sveikintis. Labą dieną. Kas senesnio? Kas jau iškasiau senesnio neolito. Tikrai, vat kokia vertybė.
Ir kuo labiau atsilikas muziejininkas ir senesnės naujienos pas archeologą, tuo didesnis atradimas 21 amžiaus žmogui. Tai yra nuostabus dalykai. Taigi ir mes bandom dabar pasižiūrėti į saulės mitiką, mitologiją, ne tam, kad ten disertaciją rašytum, bet kad pagristumėm dabartinį Šiaulių įvaizdį. Ir dar kartą kartoju, tas, kas padaryta jau dabar yra, tai patikėk žmonių, kurie... iškelia iš vidaus. Kažkas ginčiuosi ten, taip ar taip, o menininkas parodo, va taip, ir tam yra viskas. Tai baigėme mes pirmoji dalyje Zodiako lietuviško pėdsakais, nes aš rodžiau, kaip Saulė keliaudama kūrė laiko ir erdvės matus, kaip Saulės padėtis danguje, virš žemės, žemės atžvilgių projekcijos, kur Saulė ypač kai teka ir leidžiasi projektuojasi, kaip jinai sukuria žmogui erdvės ir laiko matus. Ir tai matai, tie matome akimis, reiškia, Saulė teka, rytai rytas, ir žmogus mato visą erdvę ir kūrė pasaulėvaizdį. Ir pasaulėvaizdį, žinoma, kūrė Saulė. Ir miesto įvaizdžio, ten 20-ais berods metais, kur buvo rašytas tokia studija, ten apie tai irgi užsimenama visus tos dalykus. Tai priejome netgi prie Saulės kelio žymėjimo. Ne tik, kad šešėlio lazdos žymėsim padėtis ir turėsim dienos laiko, matus, kai matysime, va, dabar tas matas, šitą darau, ir tą laiką išnaudojam, paskirstame, sukuriam dienotvarkę, bet priejom prie metų laikų Saulės kelio. Tada mes kalbėjome apie tai, kaip Saulės metinis kelias per dangų skiriasi ir kaip vėl jis pažymimas, kad turėtume metų laikų matus. Kai pradėjom nuo saulėgrįžų lygedienio, paskui jų tarpos atsiranda kitos dienos, tai vis Saulės kelias. Ir jis buvo pažymimas, ne tik stulpais arba Stounhendžo akmenimis, kad įvardinti tą laiką, kai Saulė ten, tai tas, kai Saulė ten, tai tas, bet ir horizontų pačių, virš ąžuolo Saulė teka leidžiasi, virš to piliakalnio, ar kur žmogus vėl turėjo va, ciferblatą visą laiką nuolat apie save horizontalų, į kurį Saulė pati nusileidžia, ateina tekėdama ir leisdamas. Tai paskui priėjome prie to, kad ir baigėme tuo, kad žmonės ir istorinių šaltinius parodžių žinojo ir Saulės kelią tarp žvaigždžių. Ir kad buvo istorinėse šaltiniuose paminėti, kad žiniai žinojo zodiako ženklus. Ir aš parodžiau, kaip man iš dalies mano tyrinėjimo smalsumo dėka, nes visą laiką buvau susijęs su žvaigždėmis, iš dalies tik sakau, o didžia dalimi atradimas apeiginio indo, ant kurio paskui jau tie spėliojamieji ženklai pasitvirtino su kaupu, mes dabar galim kalbėti apie lietuviškus Saulės ženklus, per kuriuos Saulė per metus keliauja grįžta į tą pačią padėtį. Ir jau užbėgdamas už akių galiu pasakyti, kad ten yra iš Šaulio ženklis. Šaulio ženklas, į kurį Saulė ateina tam tikrų laikų. Ir beje, pamatysite, kad kai Saulė ateina į tą Šaulio ženklą, tai grinai išeina jūsų logotipas. Šaulys ir Saulė šaulyje. Ir jūs žinote, kada tai būna, ir kada tai prasideda, ir kada tai baigėsi, ir kada tas sakralinis laikas. Taigi visas dalykas, man atrodo, nereikia pritempinėti nieko. Jūs turite nuostabų ženklą, šaulių niekas tokio neturi. Ir visa mitologija, kuri vyko lygiagrečiai, o neužsakyta studija, projektas, kad šaulių pagrįst logotipą miestą įvaizdį, yra. Reiškia, jūs turite istoriją didingą, ir staiga turime ženklą miesto, ir staiga turime miestą. Įsivaizduokit, yra, krikščionim sakau, yra istorija apie Dievą, Dievo įsikūnimą, tapimą žmogumi. Yra šventoji žemė, kurioje tai įvyko, yra miestas, kuriame įvyko, jį nori visi nuvažiuoti. Tai mūsų indoeuropiečių mitas apie Saulės išvadavimą, apie kurį aš pasakau pirmoje dalyje, ir Saulės kelia per zodiako ženklus, ir tuose ženkluose pavaizdavimas mitinių būtybių, kurios išties padeda Saulėj tuo keliu keliauti. Kai ją įkalina galingas valdovas tamsos viešpatijoje, ją išvaduoja, tai yra visiškai šitame ženklų rinkinyje. Na, aš jau sakiau pirmoje dalyje, lietuviškas zodiakas, kuris buvo aptiktas ant Gardino kaušo, ir reikėjo padirbėti nemažai įrodyti, kad šiandien šiaip kalendorių 12 ženklų yra. O zodiako ženklai, dabar jau tikiuosi, kad taip sėkmingai įrodyti, nes yra su... Kaip minėjau, knyga apie tai parašęs 12 metais išleistas, skaitant dangaus ženklus, kur visa mokslinė dalis pagrindžianti, neatsitiktinė šitų ženklų atitikimą zodiako idėjai. Čia dabar galima dar kartą, dabar jau ko mes nepadarėm pirmoje dalyje, dar kartą aiškiai pasakyti, kas ką atitinka ant to viduramžio teiginio kaušo, kuris buvo rastas Gardino bažnyčios Rusija, tai visai netoli už dabartinės Lietuvos sienos po antro pasaulinio karo. Pats datuojamas indas 15, 16,
17. Nu, tapyba, kuri buvo čia. Aš jau grįšiu daugiau, ar grįšiu tapyba, kuri buvo užsapyti šitie ženklai, kai kaukas buvo naudojamas jau ne pagoniško atsipeikoti, o muziejuje, dėl to jau 17 amžiai. O nuvarius polichromijos šventųjų pareikštus atsidarė šitie ženklai 16, o kai kas mano ir 15 amžiai. Bet tai pati tradicija kauštų pagoniškų tokių yra žinoma, tai pirminis kaukas kalų mylių. Per metinės apeigas, ten 10 litrų midaus taukai, paskui mažais kaušeliais tai semiama, aukojama žerminai, dievams, vaišinamas ir panašiai. Tai va, tai pirmas ženklas po rekonstrukcijos, kaip sutampa. Kaip minėjau, rekonstrukcija pagrindą su tą patinį davė ženklai tą patus dabartiniam daliako ženklam, dviniai. Nu, čia to paties 16 amžiaus laikmečio paimtas iš Europos jau pasikinio zodiako medžio vaišinys. Ožiragis. Na ir tarpas tarp dvynių ir ožiragio, kaip priešinkų ženklų, įrodo, kad jie yra nesitiktinėse vietose. Iš kad tada galima ir tarpinių ženklus susijęti su esamais kvadratinio zodiako ženklai. Pirmas ženklas, kuris atitiktų žinoma žuvų mums dabartinį ženklą, ir nėra iki galo aiškus. Galima būtų bakstelti jį, kad pamatytumėm, kaip jis atrodo iš tikrųjų, kad man neaišku, savo žiūri, kurie menininkai, jie pasakė, kaip pūzį. Kodėl čia ne, viskas čia mums aišku, tai toks jis, ar čia interaktyvų bus ar ne, palaukite, kažko man neveikia, tai pabandysiu, va, a ne, nerodo, kodėl, gal programos ne visas dėl, nu tai aš tada rankiniu būdu, ta, va, tiesiog pažiūrėks nevėlandai, čia. Čia yra va, pirmas ženklas. Antras ženklas, kuris reiškia atitinka aviną ir šalia avino ženklą. Nu, kai paaiškiam pačiūrėjom, čia yra tarsi ragai, bet tas pats avino netyda yra, ir čia gyvūnų. Bet ne avinas, o vykrydis. Mitologiškai aiškinantis turinį labai paprasta susijęti, kadangi senovės zodiake, tam klasikinėme, irgi ne avinas buvo vaizduojama anksčiau ir mytė, kuris grindžia šitą ženklą, o auksinė vilna. Greikai pasakoja, kad avinėlis paukojamas, iš apeigose suvalgomas, o kailis jo pakabinamas ant švento medžio, ten argonautų legenda ir lietuviško tradicijoje mes turim vilną. Kadangi gali būti, kad aš užmiršiu grįžti arba jau mintis nuklys toliau, aš šelė per žodžių trumpai apibūdinu ženklą. Paskui reikalų esant mes galėsim išplėsti apibūdinimą. Jau tolimesnių studijų, ką reiškia vykailis vilna. Mūsų papročiuose, tai pats ženklas pas nekalba, čia neuždėsti ranką kaip rūtos interaktyvioj ekspozicijoje ir tai tau pasakys vyksta nieko. Tu žiūri ir tu ieškai paskui tautos, su kuriai tik menų, ateigos su kailiu, su sodikailiu, išverstu kailiu, su pudlomis, kur tai viskas vyksta. Tai jūs žinot, mes tiesa, tiem, kur nebuvo, jau aptarėm, kad šitie visi zodiako ženklai, tos būtybės aptinkamos didžia dalimi mūsų apeiginėme, apeiginė, tai užgavenių kaukės. Ir čia išversti kailinėje, vykailis mums labai gerai žinoma kaukė. Jūs atsimenate. Tiesiog, jeigu tu nieko neturi, tai užsidėm, ko nors veidė, bet vat, išversti kailinėje ir viskas. Ir paskui gerai žinoma lietuvių visą mitologiją, koks kailis kudlotas, toks būsi bagotas, arba tiek kailiai plaukelių, tiek pas tavo bus vaikelių. Galiausiai viskas vedasi į tai, kad tai vaisingumo, derlingumo ženklas. O tiem, kuriam to vaisingumo, derlingumo trūksta, arba jie jau geidžia, jie turi turėti reikalą su vilna, su plaukais, su kudlotumu, gaurotumis. Na, sako, jeigu per kūčias nubėgsi ar kalėdės vakariai pirti, kai visi prausiasi prieš šventę, įkiši rankai pirti, kažką pačiupinėsi, tai jeigu apčiupsi kažką plito, tai būsi tavo vyras, mergaitė, jeigu tai daro, tai tavo vyras bus plikas, vienas, o jeigu kažką bauroto, paduoto, nu, tai užbaguoto ir iš šio tokio vaisingo užpėkėti. Tai čia žinoma ne tik lietuviška, labai plačiai paplitusi mitologija. Per tipo, matyt, negrįžtų prie ženklos, nežinau, net bus klausimų kokių, o dabar aš noriu dar pasakyti, kad pat šitas ženklas, va šitas antras, graikų tai tradicijoje tai yra pirmas savinis. Čia yra žuvis buvo pirmas, arba jo atitikmo, mes nežinom, pavyksiu po reikšmėti. Čia antras. Jisai, taip, kai su auksinė vilna, pavyzdžiui, siejama, o kaip jis dar vadinamas, Arijas. Beje, va čia yra menininkams. Mitologijoje nėra arba, kartais mokslininkai įsiveda tokius ginčius. Šitas reiškia ta ar ta. Ir pradeda ginčytis, kaltis dvi mokyklos. Jeigu ateitų žinys, nuramintojus ir tą ir tą reiškia. Va čia, kaip ir šiaulys, šiauliai čia ar saulė, pats ir tyvų.
Ir tas ir tas. O koks to ryšys? O koks to ryšys, tai pasakoja mitas, mitas. Tai va, mito Šiauliam sugalvoti nereikia. Yra mitas ir ne tik lietuvių, ne tik baltų. Pagrindinis indoeuropiečių mitas. Ivanovas Taprovas, iš pirmoji dalyje sakiau, Olandų tyrinėtojas Kuiperis ir kiti mokslininkai tą mitą nepriklausomai atrado. Tai perkūno kova su demonu gyvatės pavidalu velniu, tamsuotų šviesa, jinai vyksta nuolat. Ir va šitas mitas grindžia ir aiškina visas esmės. Tai jie dabar irgi geras. Čia ir, o kas čia ir. Baltarusiai pažiūrėjo šitą dvyliktuką ženklų, kad unikausia dabar Baltarusiai. Jie sakė, kad čia gali būti pavasario ženklas su arta vaga. Matote, sėklos. Ir gaurai. O kas tie gaurai, tai jie negaurai, sako, čia yra vėlėna iš šalis. Vėlėna. Ir va sėklo. O ten vėlės, tai tada yra gaidė. Kas čia argusas? O ten arė. Reiškia, arės. Aš noriu pasakyti, jūs negalvokit logiškai, etimologas, prie ko čia arijas ar tojas, čia tau sąskambi, mitologija, tai viskas veikia. Sako, na, to parobas, tai va, mito poetika. Poetui niekas neprikiš, kad jis yra sabasa surimavo, ne žodžiai etimologiškai niekai, bet ir dar niekaip nesusiję, bet jie susiję sąmonį, kūrybų. Ir sąskambi, ir jis. Tai pažiūrėkite, pirmoji vaga, sėklos pasėtos, vagoje bulvės ar sėklos grūdai ir arklas. Ir dabar pasirodo, kai tai avinėlis, sakau, avino kailis, avinėlis paukotas, suvalgytas, kailis iškabintas, vakavo. Pasirodo, toliau skaitai, pasaulio tautų medžiagą. Pirmas avinėlis aukojamas suarus pirmą vagą. Pirmą vagą suoriai, metisėklas ir avinėlis. Ant pirmos vagos. Įsivaizduoja, tai yra gairklas. Galbūt. Vaga ir sėkla, ką tai primena? Vagina ir sėkla, žmogų, ar ne? Vagina sėkla. Man net parodo visi, kad čia biologinė, viskas, žmogus, žemė, sėkla žemėje, avinas, kaip paisingumo simbolis, paukojamas ir taip toliau. Dėl to tas avinėlis toks, dėl to per vestuves negalima gulti šiaip į lovą, turi būti po paklodė padėtas savykėlis, arba išrinkti iš dažymaičio atvažiavus iš šventyklos, ar įpažinčios, ar liko žemės. Tai patiesiam, metalinis pudlotas ir nieko netapama, gal grūdais apiveriama, ne? Ir viskas linkima. Jau galima tiesiog daryti apeiginius judės, nieko nelinkint žodžiu. Nes tai yra kalba, nebilių kalba, tradicija. Jinai kalba pati už save. Jeigu pridėsi viešiną prie to, sulipins kaip ta saulės kūryba. Čia saulė jau kalba, viskas planetos, mes matome, tai garantas didė dar to. Ir kosminių sferų muzika. Tai yra nuostabu. Tai yra būtent kūrėjų mitologų kelias, poetų. O partijoje tai nubalsuotų. Balsuojam, Seimo nariai, ar čia avinas, ar vaga, ir visi nubalsavo. Didžiai balsų dauguma, ne kad avinas, ir baigėsi. Tai čia ir mieste taip negali būti. Miestas mūsų vienyje. Ten visi suėjo į tą vardą, kad visos tos mintys. Taigi menininkai didžiausiai pagarbuoja. Aš čia vieną ženklą tai prakalbinau, kitus gal man patiks trumpiau. Jeigu einam toliau, ai, čia jau ne, interaktyvumas neveikia, tai ranka, aš atsuksiu tada. Po avino jūs žinote, kad aišku jautis. Tai jautis po avino turėtų būti, ačiū, to miniatūro ženklo, paskui nėra, bet jautis. Ir jaučia vietoje vidurė vasraitėlis ant žirgo. Ausis čia, kur maždaug, jeigu vaizduoti ar pieštų jauti, tai būtų jaučių ragai. Kai jautis paaišomas, tai dabartiniai tradicijoje tam zodėkia, tai čia būna jaučių širdis kažkur, o čia matom galvą. Sėtinas. Jeigu čia būtų tauro žvaigždė, čia Hiades, čia raudona tauro akis, tai raudona žirgokis, čia būtų sėtinas. Žvaigždžių kamuoliukas ir tautosaka vėl šitą ženklą sankcionuoja, arba įteisina, arba paaiškina. Gegužės balandžio pabaiga, saulė eina javino žvaigždyną. Va dabar buvo Jurginis. Ką sako? Kumelė, vagoj, sėtina žodis. Kumelės nėra. Kumelė jau vagoj, o dar saulės spinduliuose sėtinas leidžiasi iš paskos. Kas? Gegužė praeita kukuočių ženklas, Jurgis ten dirbo atjoja. Mūsų vytis arba perkūnas pats nugalė būtent tą tamsos demoną, nes saulė pakankamai aukštai pakilusi čia taurė, kad čia pradės tai, kas, kad atkailis ir linkėjo, kad pradės sprogti pumpurai, grūdai skleisti ir prasidės gyvybė. Taigi, išgyvename dabar, kai tik laiko, kai saulė keliauja per šitas žvaigždės ir keliaus toliau ir toliau perėjai turėtų į dvinius. Tai vat, kadangi mes dvinius atpažinome, tam dvyliktute. Iš karto, jie viską čia turi, ką turi klasikiniai dviniai, plus jie kaunasi. Ir Hevelijaus atlasė, Šanos atlasė, tikrai nedraugiškai susikarinė, turėjo vyksta kova. O kadangi dviniai, tai to paties kūno ir kruojo, to paties kova su savimi. Ir dvi saulės. Eidis, ten, vietis,
Dabar einame mes toliau. Dabar po dvynių turėtų būti vėžys. Šitoje vietoje jau matome ne, irgi nebe tai, ką dabar sakome, o paukštį. Nu, saliginai norisi su paukštį, nes mes įpratome. Taip ir buvo. Ir dvare, kai buvo mitiniai laikai, sakydavo karalius, Vytautas ir kiti karaliai dvaruose turėjo paukštį. O sakydavo povų. O mitologijoje visą laiką dar povų, kai nebuvo, dar netelėjo povų, jau buvo saulės ir mėnulio arba rojaus paukščiai, kurie ant pasaulio medžio viršūnė simetriškai. Čia man buvo mačiau ekspoziciją, pasaulio medis yra ant jos du paukšteliai. Paukštis. Paukščiai ir saulė mėnulis buvo aukščiausias. Reiškia, vienas paukštis ir du, kaip mūsų iš tikrųjų mitologijoje. Dabar antras paukštis vietoj liūtojo. Jis sudaro simetriškai tam porą ir labai plona čia skiriamoje linijoje lyginant su kitom. Labai aiškiai rodo, kad tai yra pora paukščių. Na, vienoje vietoj čia turėtų būti tas antras paukštis. Dabar ir dar, kad tai pora yra, visi ženklai, jūs netkreipėte dėmesio, jeigu atsimenat, kaip vėjo eina iš kairės į dešinę, kaip juda saulė tarp žvaigždžių, ne iš dešinės į kairę pagal laikrodį rodiklį, o iš kairės į dešinę per žvaigždes. Šitas paukštis padaro priešingą judesį, kiti vėl eis iš taip kaip vėjo. Reiškia, jis sudaro porą. Taigi turim kalbėti apie porą paukščių, o jeigu būtų giedrai, mes žiūrėtumėm į dangų, pamatytumėm, kaip iš liūto žemai išeina vaizduotėje sukurti iš tų pačių tarpų žvaigždžių ir šitą kitą atvaizdą. Ir nors neryškio žvaigždės būtų vėžio žvaigždino, taip pat galima ir gražiai jau vaizduoti, kai žino, ko ieško, tai tuose taškeliuose, tai pikseliuose ekrano dangiškoje, jis sukuria tą reikiamą paveiksliuką, nes paveiksliukai atsiranda ne dangų. O čia, ne, kaip ir kiek tų žvaigždžių žvaigždynė, tai mes čia sujungėm, tiek padarėme, tiek matome galiausiai. Kaip raidės, mes matom nedaugiau negu reikia, neužbėgam už tų linijų, kurios. Taigi čia tie vaizdiniai projektuojami į dangų, jau nebe su projektorium, kaip čia gražiai šviesa projekcija, bet su žmogus protų švytinčių, staiga danguje atsiranda saulės kelio gairės. Ir šita gairė yra įdomi, priešingi, čia vyksta priešingi dalykai, kažkokie, ne, saulės čia grįžimas. Tai dabar einam toliau. Dar tik pusiaukelį esame. Trečias paukštis gali vėl įprastai keliauti, kaip ir saulė eina į tą pačią pusę, jau atsiskyrusi nuo šitų paukščių. Įdomu, kad jeigu matytume visą indą, ten yra viršuje tokia linija, kuri turėtų, na, kaip paukščių esantį piešinę patį dangų, jau tą stogą mūsų vaizdo, tai iš vaizdo tas stogas čia praplyšta. Tai čia pats per kauto galas. Ir praplyšta. O kai žinome, gervės skrenda į dausas, tarsi čia dangų yra anga, kai gervės. Ir iškeliauja. Ir saulė, kai čia jau ateina, tai jau būna, jau tėtas metas būtent, ir gervės iš vidinių ten išėlio. Saulė yra, beveik visuose ženklose, saulė yra gyvūno arba žmogaus to ženklo vaizduojama. Na va, čia dvi saulės, po gervės, po mergelės, po mergelės gervės mes turime dvi saulės. Dabar jau matau, anksčiau nemačiau, kai išgydino nuodų, kad yra linija skiriamoji tarp vienos saulutės, kuri tiesiai spinduliais ir svastikos, spinduliais saulutės linija. Tai ta pati, ką svarstiklių lėktai rodytų mums, rodo šitie du saulės skrituliai. Saulė po žemė keliaujant ir žemės, kai keliauja vienodą kelią, tarsi susilygina tos lėkštis, dienos ir nakties trukmė. Čia reiškia ta pati svarstiklių mintis, tik išreikšta ne per daiktinį, o per patį gamtinį saulės pavidalą. Nors archeologai įdomu randa svarstyklės virtinės, ant kurių lėkščių būna saulės diskai pavaizduoti. Matyt, tai visuotinai svarstyklės sėjosi su saulė ir neveltai dabar tai balansą naudojant gal nebelietų iš karodį, tai balansą arba darną mes sėjame su svėrimu, su svarstyklėm pusiausvyrą. Bet tai kosminė pusiausvyrą, trumpalaikė pusiausvyrą tarp nakties ir dienos. Elnės ženklas, elnės. Ir elniukas, ir tos pačios dvi saulės, bet pakeitusios viena kitos atžvilgiu padėtį. Ta tiesiai spindulys atsidūrė apačioje, o ta jau lemtais viršuje, kažkokia didesnė. Ir du elniai. Du elniai tarp jų skritulys. Nu, čia belieka prisiminti vėl tautosaką, kuri, kai šitas žvaigždynas užima reikšmingą padėtį saulės atžvilgiu, arba tampa matomas, nes išeina iš saulės. Jisai atitinka tuo metu gėdamą giesmę. O tuo metu gėdamą giesmę bėga elnės devyni ragas, lėlių kalėda, kalėda ant devinto rago kavoliai kalą ir nupala auksinį gėdą arba auksinę taurę. Na, čia iliustracija, kuris jau kreiksliko. Tai gėdam, nu, kalendorinė giesmė. Ką? Kalendorinė? Kodėl? Todėl, kad ne bet kada.
tos dainos tada negali gėdoti, kol šitas elnės iš užsaulės spindulių išnys ir pasirodys. O kai pasirodė šitas elnės iš užsaulės spindulių, reiškia, kad saulė jau nuėjo į kitą ženklą ir ryte, kai pėties saulė, tai šitas spės išnyrti. Pasirodė, labą dieną, tai kas čia kalėdos? Ir matot, mes siejam su kitų vaikų, kad saulė čia diena yra taip, bet jo nematom. O kai jis pasirodė, tam pamatu, matas. Nematomi ženklų, mums reikalingi. Tai čia belieka išnašą padaryti tokią, kas domisi zodiaku ir ženklais ir susiduria su to, kad tai saulė yra tokiam žvaigždinė, o ženklas tai kitas. Atsimenat, ir viskas pasistūmė per vieną ir visi racionalūs mokslininkai su kompiuteriai ir Seimo nariai balsuoja, kaip čia yra, ne? Niekaip ne. Tiesiog jie neturėjo kompiuterių, jie nematė ženklo, kuriame yra saulė. Jie mato ženklą prieš dingstą ir atsiranda. Tai va. Tai kelio ženklai irgi yra, tik matom. Jeigu būtų nematomi, jeigu būtų žmogui nereikalingi. Kadangi čia yra akimis buvo matoma ir matuojama, tai ženklas ir turi būti kitas, negu tas, kuriame yra saulė. Nu, matoma ženklas yra kitas, o kuriame yra saulė yra nematoma ženklas. Taip? Pasirodė tą ženklą. Nu, tai va dabar jis yra ženklas. O jau kai kompiuteris turi, mes taip nupaišom ir matom ir tą ženklą, ir aną, nes kompiuterį viskas taip nupaišyta, tai žmogų trikampės visokį. Čia eina kalba apie tikrus stebėjimus, plikakimi. Reiškia, šitas išnyra ir saulės spindulių, kai saulė pereina kitoje pusėje saulėgrįžos, žiemos saulėgrįžos taško, pereina ir išnyra. O va, žiemos saulėgrįža įvyko. Ir sakydavo, Dzūkijoje. Ragevičiai. Įdomiausia, kad šitą užrašė Ragevičiai, ne Dzūkijoje. Žinot Ragevičiai, žinoma, futuristė, dabar jau garbaus amžiaus, jinai... Garsia populistė Ragevičienė užrašė, ir tai aš, jos didžiulis atradimas, vaikai, Dzūkijoje močiutės sakydavo, žiūrėkite visą laiką pro langą, pūskite tą ledą, ten, kad matytumėt, jei kai pamatysite iš miško išeinant baltą elnę, jis baltas ir kanopos, visas baltas, nes jis krito iš dangaus ir nusiplovė terasą visas iš balo, tai žinokit vaikai, kai elnės pasirodys, tai kalėdos. Ir va šitas animas ir pasirodo, iš tikrųjų tuo metu ir saulė. Noriu, kiekvieną ženklą rodinamas, noriu pasakyti, kad jis pilnas papročių, pilnas kalbos, pasakų. Tik dabar reikia vėl jiems jas sugražinti. Taip pat lygiai Šiaulių, pasakyčiau, ženklų, kurį menininkai, net nesakyčiau, kad sukūrė, išėmė iš archetipinės mūsų atminties, kur viskas sujungta. Ir mūšės, ir saulė, ir rudens lygiadienis, ir tai, kas saulė išvaduoja tą šaulys tenai, ir kur saulė atėjusi būna išvaduojama, viskas pasakyta, turi būti taip pat prakalbintas mūsų tradicijos tiesoje, nes noriu pasakyti, kad tai nebuvo sugalvota, tai tiesiog buvo galvojama, kaip čia dabar tą padaryti. Ir padaryta taip, kaip ir buvo nuolat padaroma. Tie patys vaizdiniai, kaip ir mūsų kalba. Galvoju, kokiais šie žodžiais pasakyti. Ir senu pačia, seniausia indoeuropiečių kalbos lietuviška tarme. Ypač jeigu nuo kaimo nenutolęs ir universitetų nebaigęs, kaip prabilsit, tai kalbininkai pasaulio Europos norės užrašinėti ir pamažu važiuoti tą kalbistiką ir indoeuropeistiką plėtoti. Tai mes to turtingi. Ir manau, kad ir Šiauliai to turtingi. O visos naujovės turi suktis apie šitą, kaip visada. Ir visi važiuos pažiūrėti, sakant, dažniausiai nenaujovi. Kaip ir jūs, aš manau, kad kokia, jeigu jums šventa šventas krikščioniškas tikėjimas, tikrai važiuoja į tą šalį nenaujovi. Įdomu, pati giliausia ta ištaka, patnis, iš kurios išgyksta patys naujausi vaisi, naujausi. Ir tradicijos, tai, na, gerai, tai pasuksiu ratuką. Šaulys dabar. O čia jau, bičiuliai, vatas, jūsų šaulys, sako, auksinis berniukas, tai iš čia yra. Tai dabar vaizduojama su lanku, ant žirgo, bet esmė, tai šaulė, jeigu jūs paprašytų, taip, tiesiog galit trumpai, be jokių ten pasakojimų, tai sėda nupaišai, yra ne iš lanko iššauta, ar ne rankoje, jinai reiškia smaigalį tikslą krypti ir sudelta jėga visą, kokią tu turi gyvenimiškai tą tašką. Pergalės dalį. Kreiptinga, eina į pergalę. Mes turim šitą labai įdomų ženklą, tas yra pasakojimas, kas čia eina, kas jis toks ir panašiai. Tai ir aišku, kas jis toks dabar. Net jeigu mes nieko nežinotumėm apie šitą, kas čia toks eina, tai jūsų logotipė, jis eina kur? Saulė, šaulyje? Nu, pavizduotas, saulė, šaulyje. Auksinis berniukas ir jame saulė. Koks vaikas? Lapkričio 22. Taip, būtent tiek tai
šimtmečio buvo 21, tos datos mūsų kalendorijos jau šitų visų, bet Saulė čia ateina lapkričio, tai eina iš Saulio, dabar sakom, ženk, o išeis kada? Gruodžio. Išeis tada, kai ir bus ta Saulė. Kai sugrįž Saulė, tai kas sugrįžins mums Saulė? Saulė, sugrįžinam Saulė. Dabar aš jau įbėgu trupučiu apie miesto įmaizdį, ten pabaigoje žadėjau, bet nu, jeigu čia mes esame, tai žiūrėkite. O kada Saulės mūšis vyko? Per rudens lygiadienį. O kas vyko per rudens lygiadienį? Tamsa nugali šviesa, taip? Nu, viskas ir bus kalėdos, kalėdų kalėjimas. Ir visi šiauriečiai bus įkalinti kalėdų kalėjime lauks, galbūt pasisuks viskas, gal ne, gal Saulė sugrįž. Nu, bet koks gamta mokslininkas paskui žinoma, kad sugrįž. Gydytojas pasakys, bet gali sugrįžus jūsų gyvūnį berast. Tokį sunkmetinį kiekvienas išgyvena, kaip pralaimė tokį mūšį. Ir tai Šiauliai tamsos pergalės dieną, nu, dar neaišku, ar buvo pusiausvyra. Turėjo nugalėti tamsą, pakeičia istoriją. Šiaip tai pasaulyje nugali tamsą tokių laikų. Ir tamsos jėgos kalavijuočių padidavo susitelkti ties Saulės miestų. Ne ten, ne nujoti, ne į tą pusę. Veikėjai, balbėriški, bezdonys. Bet ties Saulės miestų jie gavo galą. Nes ten buvo žmonės, nu, kurie turėjo galę. Ir tą galę sutelkė ir nugalėjo. Taigi kosmose vyksta tamsos pergalė, reiškia, tamsos, turi būti tamsos pergalė ir tai Šiauliuose pakeičiama tamsos pergalė iš tiesos pergalė. Ir šiandien ta ženklas reiškia, kad Saulė yra Šaulyje, o Šaulys yra Saulės išvaduotojas. Ir tas mitas, kurį aš ten pasakau, pagrindinis, tuo ir remiasi. Tai dabar galėka dar kartą priminti, kad koks galingas valdovas įkalino Saulę, sako mitas, užrašytas 16 amžiaus pirmaisiais metais, pirmais arba ketvirtais. Kalbant su žiniais, vienintelis šaltinis, kur vienuolis, Jeronimas Kariškis iš Pragos, kalba su žiniais, pačiai žiniais, kurie garbina didžiulį kūjį. Kūjis, strėlė, jėtis, tai yra tarpūno ženklas. Tarpūnas mėto strėlės, tarpūnas mėto kirvukus, tarpūnas mėto akmenys ir mūša tamsos viešpatį velnį. Tai ta pergalė tarpūno atneša pasaulyje atsinaujinimą, gimimą, derlingą lietų, kad teisėklos, kurios žemėje gulėjo, neaišku, jos įsproks, tai visas pasaulis iš tų pačių grūdų šaknų kyla, kad augintų naujus vaisius, štai prašau į menį. Tai nėra pačia laužyti šaknų, jeigu norite sukurti kažką naują, laistyti šaknis ir dar saulės duokite ir iš karto jūsų kūryba bus nauja, be laužymų, nauji vaisiai. Kad kai jie panašus, tos kur pernai buvo. Tame yra mūsų galia. Nauji, visiškai nauji, sultingi, gyvi, jie sukuria gyvybę ir mes galim juos ten, jeigu nepatinka, pamarginti kokiais, pagražinti, dar pridėti panos prie jų, bet esmė yra gyvybės atsigavimas. Ir tai Šiauliai iš tikrųjų sutikuria, na, tiesiog ženklą, kuris taip astronomui pasakytų Saulė Šaulio žvaigždynė. O mitologas pasakytų, kas tas Šaulys, tai yra mitinis didvyris, kuris padeda nugalėti tą tamsos demoną, kuris įkalino Saulę. Ir istoriniuose šaltiniuose, va žiūrėkit, aš sakiau pirmoji dalykas klausė, vėl, net dvireikšmiškumas, reiškia, Jeronimo Prahiškio pasakojimas, kurį užrašė Silvijas Pikolominis, kaip minėjau, jis net popiežiom paskui tapo, jis rašo pirmuose tomuose, aišku, buvo redaktoriai, ten matyti tą tekstą kažkaip derino, parašyta, kad Saulė išvadavo milžinas, galingų kūjų sudaužęs tamsos bokštą, kuriame buvo įkalinta Saulė. O antram, trečiam leidime atsiranda vietoj milžinas, gigantum, gigantas, gigantas, gigantės, kažkaip, nu, reikia galūnės nekalbininkas esu, tai atsiranda zodiako ženklai. Staiga, zodiako ženklai. Iš padėjo reiškia Saulė išvaduoti iš bokšto, sudaužė boktą ir paleidė. Klausimas vėl kažkas, vėl ar partija, ar mokslininkai, šiandien pasidalinantys. Tai ženklai zodiako, kas jie per vienį, ar milžinas. Ir dabar aš jums priminsiu reiškia provaizdį dėl mitologinį vaizdį, kuris būdingas astrologinė kosmologija išsaugojusiam tautom. Ir Indijos, ir Azijos, kur vaizduojamas kosminis žmogus, atsimenat kosminį žmogų, na, iš esmės milžinas. Indai sakytų purūšą, mes sakytum tiesiog milžinas, ant kurio žuvys yra pėdos, o visi zodiako ženklai yra ant kūno. Nu, toks stovi žmogus. Ir nieko ten neparašyta daugiau. Ką čia sako? Tai kitam, ten ilgai aiškinsis, bet tai ką ženklai reiškia? Kodėl jie vienam kūne visi? O metų laikai mėnesį. Juk ženklai yra metų laikai, gamtinis laikas, kuris reiškia kažką žmogui svarbaus. Iš esmės žmogui.
Tai va, tai visi tie ženklai išreiškia gamtinės galės, kurios per metus apsisuka ir saulės kelias jas įkūninė skirtingų metų skirtingai žemėje, projektuojant į žmogų reiškia žmogaus visas galės. Žmogau, jeigu tave kažkas pagal tavo gimimo dieną vadins kokią nors ženklų tenai, ar ne, tai tu pasakyk, aš nesu viena galia, pas mane visos galės. Tik viena iš jų kažkokia pirminė, kai tu gimsti. Ir taip sakant, jau čia prasideda kaip antropomorfinė arba žmogiškoji ženklų reikšmė. Jie reiškia laiką, jie reiškia gamtą, gamtos būseną, apeigas, darbus, kokius nors veiksmus žmogui, bet kartu jie išreiškia gamtos būseną, kuri yra priežastis, kad čia jeigu rugsėjais galima sėti, jeigu ten koks lapkritis, tai gal jau ožį aukoti ir panašiai. Ne visada jį galima. Jau galima dainuoti tą dainą, galima nedainuoti. Kodėl tai? Todėl, kad laikas arba toks, nu žiemą neįsi rugsėjo sėti, rugsėjo žiemos nepavadinsi. Reiškia, mitai, pasakojimai, žodžiai ir pats ženklas kalba apie to metų laiko galę tam tikrą, kuri yra išorė ir kartu atitinkamai jo atžvilgiu žmoguje. Va, pavasarį viena galia, vasarą, kai bitės neša medų, kita žiemą, kai viskas užšalė ožiaragio. Mes suprantam, gamtoj tai keičiasi. Galų galia trys ženklai reikš skirtingą metų laiką, kad iš esmės pasikeitė metų laiką. Viena dvyliktoji dar nieko, dar viena dvyliktoji, bet jau dar viena trys dvyliktoji ir viskas. Gamta pasikeitė taip, kad viskas. Tai, kai kalbam apie žmogų, šiaip aš nukalinti čia žmogus, tai žmogus atžvilgių reiškia, tai yra pasakyta, jeigu jam ženklas įstiriamas pagal gimimo laiką, ta ženklas tampa vaizdinė priemonė, leidžiančia sukti mintis apie jo prigimtį, nes jis gimė tokioj gamtoje, viena dvyliktoji, ir tokia gamta išorėj, iš kurios jis gimsta, jam ir vidui tam paprigimtinių galių pagrindų. Tai šiek tiek, kaip sakant, čia ženklą astrologinį, mes turėtume mitologinį mąstymą suvokti kaip tavo prigimtinės galės. Ne aš esu avinas, tarkim, kaip sakoma dabar, o man yra ženklas avinas ir ką jis man sako. Ne aš esu kelio ženklas 50 km per valandą, nes jokių būdų aš nesu 120 per valandą visada esu, bet ženklas man yra 50. Taigi, ką jis man sako, ką aš turiu daryti, ar aš turiu numoti ranką, ar ne? Nu, gali numoti ir tavo kelias baigys. Gali atsižvelgti, kokia čia dabar, lėčiau, nu gerai lėčiau, bet kitą dieną pasižvelgti. Visų tų ženklų laikydamas, jis išlaviruoji pagal aplinkybės, na, gyvenimo kelias, su paprastu keliu, kai palyginamas, o kelio ženklai iš ženklus, iš kartam paaišku, kad tai ženklai žmogui, kurių jis turi paisyti, nes to ženklus pakabino danguje prie tai gyvenė ir kūrė žmonės, perduodantys šitą žinią iš lūpų į lūpas, prie žinosios rūnės stovintys žinys, perėmės tas žinias, dalinas vienus, švietimas, kūryba, na ir sėkmė lydi žmogų. Nesilaikyti ženklų reiškia nesivadovauti prieš tai gyvenusių kursių žmonių patirtimi. Tarsi dabar neskaityti knygų, nežiūrėti to, na, nelaikyti muziejų ir nesidomėti istoriją. Nes gyvenam juk toliau, dėka to, kad turim ženklus. Jeigu neturėm, gyventumėm iš naujo ir liūdytumėm, kas svarbu dabar, tarsi visko užmiršti. Tai va vienas iš tokių galingų ženklų ir manau šauglio, nu, gal jūs negalim ir apie tą miesto įvaizdį kalbėti. Iš tikrųjų, kai mes kalbėsime apie miesto vaizdinį, vienas iš tokių, nu dabar naratyvų, sako, pasakojimų, kuris reiktų mintis, tai šauliai neturėtų paprastai praleisti to laiko, kai saulė šaulyje. Jie eina ir kai išeina, kažkas tuo metu tą mėnesį, nu, toks mėną, toks atrodo tikrai, toks, nu, čia Latvijos, nu, toks tamsos mėną, bet juk šiauliai sugražina saulę, jie nutraukia. Tamsa gal kur, bet ne mūsų sielose, mes kūrėme, šviečiame ir miestas iškia nušvinta. Nušvinta ir tas ženklas rodo, kodėl, nes yra bet tokie žmonės, kurie nusitaikė, kurių galios yra sutelktos, kurie kryptingai eina, kurie kūrė ir kurie atveria pasaulį seniausiai indoeuropiečių mitą, kalbant apie tai, kad pati saulė negrįžta, kad saulė reikia išvaduoti. Gamtamokslininkai sako, vėl skamba juokingai, bet kad jeigu mes suvokiam kaip saulė, tai žmogaus prigimtinių vidinių galių, kurios yra baigtinės galia per pagrindinę šviesą, tai akivaizdu, kad tai yra labai svarbu visuomeniai žmonėm, kurie taip trumpai gyvena. Ir būtų gerai, kad dar nugalėję tamsą savyje, jie dar vieną šviesos ratą, jau padėdami saulę, dar galėtų apeiti, sulaukti dėl kūčių ir kalėdų tos tamsos. Ir jeigu paskui gal nugalės, tai galės ir daug gerai. Vis sunkiau darosi šitą padaryti. Kūniečiai sakė, baisiai sakė.
penkios stichijos per 12 metų, per kuriuos Jupiteris reiškia apsisuka vieną kartą aplinkui 60 tai žmogus, viskas išnaudoti gyvybę negali. Tai dabar galime išsigąsti labai, bet mes gyvenam ilgiau. Išvada, jau po 40 metų, ką aš sakau, kai iš tiesų suprasti. Kai suprasti, kad be tavo pastangų gali saulė nepatikėti. Kad be tavo taigų teisingo maitinimuose, per dienotvarkę saulės, tu gali nu, palinkėti kitiems sėkmės, jie keliaus. Bet tau, ypač vyresniam žmonėm, šitas jau jaučiasi tiesiog. Jie turi keisti gyvenimą, nes jie gyvena papildomai. Japonų, iš kitų kiniečių, tiek 5-12. Bet žinia, kad žmonės akmens amžiuje 30 metų gyvena, tai visą šitą reiškia savo išmintį, jie naudoja, kad ir tą laiką, ypač kad kaip tik laikytų. Sunku patikėti 30 metų amžiaus. Aš jau nukrypinėjau toliau, bet tuoj sugrąžins mintis patys ženklai, ten kur reikia, dar paėčiam ir užbaikim ženklų dvyliktuką. Nu, žeragis, kurį mes turim ir dabar, tai čia jis beveik toks pats. Ir tam Europos raižinyje irgi toks žeragis. O žeragis yra žeragis. O paskutinis ženklas, kuris turėtų atitikti vandenį, yra visiškai kitoks. Tai yra žirgas, saulė ir kažkai, va šitas dalykas ilgą laiką kėlė klausimą, kas ir galima buvo rasti įvairiausių paliūdėjimų, paaiškinančių, kas čia yra. Pavyzdžiui, mitas, kad žirgas atsiranda iš gyvatės, kad pirma žmonės arė gyvatės žalčiais ir paskui ant tų apyrankių ir kartais neaišku, gyvatės galai ar žirgo galvas, ant žirgelių kartais neaišku, paukščiai žirgai reiškia, galbūt kažkokia primitinė būtybė, kuri pusiau žirga, bet pusiau gyvatiškas nasrais. Bet po kiek laiko ir su žmonių pagalba, kurie ženkai domėjusi, o man atrodo vienam, taip ponė iš Kauno, atvažiavusi, mes ištyrinėjom, tai visą bendruomenę, sakom, matau, kad šį jaunas menys. Ir tai fantastinis atradimas, kadangi mitinis žirgas, kuris šiaip yra baltas mitologija, baltas žirgas, balti žirgai baltų buvo gerbiami kaip šventi, su jais neardavo, nekėdavo į priešlybas, vien žodžiu, tai jis nežaidavo jokų. Jie buvo laikomi šventi šalia šventiklų ir naudojami aukojimui ir šiaip visai sudėvinimui. Ir ne tik Lietuvoje, matyt, tai sena, kad ir Japonijoje turėjo dar nesinai šventiklas, prie kurių tiesiog žirginų buvo laikant, baltų žirgų. Tai Latvų daina, kurį mena šitą žirgą, kuris keliavo ne tik žemę, bet ir dangumi, Dievo žirgas, arba Dievo žirgai, tai apdainuojama, kad jam virš balnelio saulė teka, tieska mano mėnesėlis. Pavadėlių galvose auksėtytis ir tenėlis, nu, tai žvaigždės. Tai ir čia mes matom jauną mėnulį. Dabar kas įdomu, gaila, nežinau, čia spaudžiot bijau, gal ir nėra tų paveiksliukų, bet jeigu paimt vandenio žvaigždyną ir gretimą žuvų žvaigždės vieną dalį, nes dabar pavasario lygiadienio ta linija, vienoksis kerta žuvų, jau per žuvų žvaigždyną ir vieną žuvį nukerta, netampa galva. Man atrodo, yra ši iliustracija. O ne, tai paprastai nepaspaudžiasi, čia kažkas birėjo, bet aš su ranka suksiu. Va, žiūrėkite, kaip įdomu, ar matot bent kiek figūra čia, gal svindė, aš nežinau. Va, tas žirgas, va čia, va tas va, realė, kur sakiau, neaišku, pirmas ženklas, kuris beje yra šitoje vietoje, žuvis čia būtų, pagal dabartinę tradiciją, viena žuvis čia turėtų būti antra. Tai kadangi pavasario lygiadienė linija arba linija, nuo kurios atskaitomi ženklai pirmas, antras, trečias, dabar va taip eina, tai jau viena žuvis yra vandenį. Viena žuvis jau papuola va šitai figūrai. Čia jau prasideda nauja ženklas iš pradžių. Va šitas žuvis. O čia yra paskutinis. Paskui bus arčius. Supratot mintį, kodėl graikai avino pirmą laikę tenai. Tai kai buvo kažkada, tai buvo avinas pirmas ženklas. Bet čia 15 amžius jau lygiavinė, čia šitas pirmas ženklas. Tai įrodo, kad va šitas daiktas, šitas kūrinys, šitas dekoracijos, kurios iš pradžių gali atvaiti ornamentais, papuošalais kažkokiais, yra tikrų stebėjimų išdava. Nes kai mes tik sutapatinam su realiais žvaigždžių junginiais, iš karto išeina, kad taip, ir mažiau pas čia. Ir čia, ten, jeigu buvo strėlė, tai va šito galo jai turi nebūti. Jis priimdiamas prie vandenio, vandenis neišraštinga figūra, va tokia va, kaip kažkoks tai va. Ir žiūrėkite, va dabar, aš nieko neėmėjau. Tik taip iš astronominio atlaso, kai matot galvą žirgo, matot kūną žirgo, matot uodegą. O kas viršui tapo pegasas? Žirgas, ne? Dar ten šalia yra žirgelis, magaloniečių įvardinčias. Žirgelis ten yra, čia žirgas ir lietuviškas žirgas. O pegas? Pirmoji dalykas buvo, sakiau, ir kaip tą mitą pasakojau, kad ne vien tik tai
ir kalendorius ant kaušo pavaizduotas. Ir ne vien tautos sakiniai, kiti dalykai vertė manyti, kad būtent tie žirgas ir kiti vaizdiniai galėjo būti projektuojami į dangų, bet ir tiesioginiai judiniai. Man tai tikrai didžiulį įspūdį paliko, kai kalbinau Petrą Zablocką, tą žmogų, kuris gerai pažinojo dangų, nes jį mokė tėvas, tėvas mokė senelis, ir jis man pasakė apie žirgą. Tada dar nieko apie šitas figūras nežinojom. Aš jau klausiu, kur tas žirgas. Dangus apsiniaukęs, atvažiuoju dieną, negaliu čia naktį pasijus apsilankyti. Nu tai sakė, ir kažką prieš labai ryškia vaidės, virtuvė stalas arba bokas vadinam. O tai žinomas asterizmas, Kagaso kvadratas. Tai sako, atsitojus, taip žiūrint į tą iš kvadratą, va taip ištiesnus du pirštus, tai dviem pirštai žemė, o jo yra žirgas. Ant kanopų žvaigždės, ant karčių iš galvoje yra. Taip aš žinoma. Ir atvarimasi, kad šita studija tų ženklų prasme, kad kūrimas remiasi tiek tautos sakiniais, patvirtinimais, tiek pačių daiktų, tiek mitologijos kalendorinių paprašių ir apeigų studijomis. Ir viskas susiveda gana tiksliai į vieną vietą. Taigi šitas žirgas įspūdingas daiktas. Paskutinį ženklą, ko dar pasakysiu, jaunas mėnulis pačia, aš šitaip, kaip tėnas turėjai, atsiduria ne visą laiką. Yra aukštas ir žemas mėnulis. Bet, pavyzdžiui, šiemet dabar atrodo, man atrodo, žemas mėnulis, eina kažkur prie kolų. Ir kas dabar nesimenu, 11, tas ciklas, kas 11 rodos metų, jis va taip paaiškia. Va, ir atsiduria šia, čia aukštas mėnulis, aukščiau negali, negali būti virš kalbos, tik prieš. Pavadėlių galvose, čia va prieš šešnerbės, arba prie kojų. Jau mėnulis vaikšto va taip. Taigi tai ypatingas laikas, bet pavaizduotas aukštas mėnulis. Va čia, čia jau mėnulis aukštas, aukščiau jis nebepatyla. Ir kad jaunas, matai, jaunas. O dar atsimenate, kas domėjotės mitologiją, kad Algirdas Siulius Greimas iš tiesą darbą didžiulį parašęs apie kumeliuko krikštynus. Jis kalba apie šventę, kuri yra mūsų vadinama krikštai. Ir Aukštaitijoje, rytų Aukštaitijoje siejama su vasario antra. Bijau su panė, kur kai. O švenčionių mano krašte, tai sutkauta. Ne. Vienoje Lietuvos dalyje sutkauta 25, o kitoje su vasario antra. Dabar jau susipainiojau kas. Gal švenčionių, kada viduržėlis? Nu, paklauk, mažiulės, kada viduržėlis? Nu, tai sausio 25 ten per švento Povilo atsivertimą arba vasario antrą per Grabnyčias. Savaitė skiriasi. Bet Lietuvoje vėjas sezonai taip ir maždaug savaitė skiriasi. Štai labai tikslus pastebėjimas. Pas vienus vasario antrą. A, rytų Lietuvoje vasario antrą, nes ta vėluoja iš ten ateina iš vakarų. O vakarų Lietuvoje sausio 25, viduržėmis. Ir tada Greimas sako, tai buvo švenčiama krikštų šventė. Jauno kumeliuko krikštynos. Jauno kumeliuko krikštynos. O mėnulis tai jaunas kumeliukas. Atseit pasirodo jaunas mėnulis, tuo metu jis jaunas kumeliukas. Kodėl jis kumeliukas? Nes jis pasirodo. Jie kumeliuko šito. Tuo metu ir mėnulis, ne va, kumeliuko mėnulis, kumeliuko. O kumeliuką reikia krikštyti, kai jis užgimė. Ir tada mergos, reiškia, vakare daro balių su vaikinais, kviečia vaikinus, jos daro kažkokius kamukus, kamukus, tas jau kumeliuko krikštyti. Kumkulus, jos nardina į saldų mėšimą, kažkas į kūčią panašu. O vaikinai atsineka krupniko ir per visą naktį geria ir baliavoja. Nu, koks mėnulis ten nusileidžia. Reiškia, ir jis manė, kad tai naujieji metai pagal mėnulio kalendorių. Va toks Greimo tyrinėjom. Ne jis tų žvaigždžių žinojo. Visą laiką sakė, būtų gerai žmogus, kuris tas žvaigždę sutvarkytų. Aš jau pat jaučiuosi, kad einas. Visas pasitvirtina. Kumeliukas yra, mėnulis sumeliukas, nes sumeliuko žvaigždynė. Kodėl tai laikas ypatingas? Tai jūs prisiminkit patys. Žvaigždžių kalendorius. Šiaip žvaigždžių kalendorius. Nu, mėnesį, kaip sakiau, prasideda, kiekvienas mėnuo prasideda savaitę anksčiau. Maždaug, nu, čia 22 dieną, ano mėnesį, prasideda šis mėnuo. Viskas eina anksčiau. Ir geriau. Lapkritis būtų tikras lapkritis, o ne taip, kad netenio nuėjo. Ir dar sakydavo, kad pirma danguje, kadangi anksčiau žvaigždžių mėnesį prasideda anksčiau negu mūsų šitie kalendoriniai, tai žmonės sakydavo pagal dangų, pagal žvaigždžių, va tai jauno mėnulio, išvaizdą galima spėti, kokiu bus mėnuo. Nes jau šitas danguje tas mėnuo prasidėjo, čia dar ne. Tai va tok, kai prasidėjo, tai bus ir visas mėnuo. Nu, žiūrėdavo. Ir paskutinė patvirtinanti žinia, kad reikšminga diena yra artimųjų rytų kalendorius. Kai mes pagal beždžionis ir kitokius metus, kai Jupiteris keliavo per žvaigždes,
Bet metai pradedami skaičiuoti, kai saulė įeina į vandenio žvaigždyną ir sulaukia man jauną mėnulį. Dėl to niekas tiksliai, kol neturi tų lentelių, negali pasakyti, kada tie beždžionės ar kokie ten spjaudančios kiaulės ar kokie metai prasidėjo. Ir labai mėgstame apibūdinti savo gyvenimą ir visą kitą, kaip čia mes laikomės pagal kažkaip beždžionės, drakonus, pelniai žino ką, mes kaip turime savo ženklus. Tai, tai va, tai rimta, rimta iš tikrųjų, kodėl, va, nu, ai, dar va, parodo vieną skaidę, kur bandyta ieškoti, kodėl čia vieną skaidutį. Ir skandinavių rasta akmenų, kur vaidėjimo saulės žalčiai ir žirgiai su kažkokiais pateis nasrais. Va, keistais, kažkas palyginti bandytą. Kas dar? Na, tai mes randame paskui mene tą žirgą spinduliuojantį iš žvaigždžių, pažiūrėkite. Čia yra audinys, ir čia yra... Čia net ne lietuviškas, man to, andaniškos pagalbės 19 amžius, bet kopija padaryta dar iš senesnė, iš kilimų, žvaigždžių žirgas. Ir tai, ką aš pasakoju. Tai, tai viskas rimta, pažiūrėkite. Pirmas ženklas, nuo kurio pradėjau, sėkiau neaiškiai, va taip jisai pavaizduotas ant to apiginio indo, matot, kaip bet kokia strėlė. Ir ten matė, ten ir žvaigždės taip įsidėstė. Tai turėtų būti dar viena strėlė, dar viena žuvis, antra žuvis, tai šitos nėra, jinai atsidūrė va čia, nes va, lygelinė linija yra. Va, 15 amžiai čia buvo pamažu slem, kad 12 amžiai ir atkerta, atkerta jau dalį žuvų žvaigždino, priskiria va šitam. Tada atsiranda galva pažirga. Kitaip sakant, kalba eina apie mūsų laikmetį, į Kaupo amžius atitinka tą laiką, kai būtent tai ženklai buvo pasiskirsti ir dar kartą įrodo, kad tai yra stebėjimo išdava, kad tai yra rimtų astronominių stebėjimų išvada. Ir reikėtų pabaigti. Gal kiek dabar norėtųsi man apibendrinančių pabaigti tik tai šitą apie zodiako ženklus kalbėti. Tuo vaizdiniu, kad jūs suprastumėte iš tiek, nuo ko mes pradėjome, grįžtant prie to paties. Mes pradėjome nuo saulės metinio kelio, jo vykčių stebėjimo, kur ta perleidžiasi saulė per saulėgrįžas, per lygelinius ir tų vykčių pažymėjimo atitinkamai susiformavimas ženklo, kuris vaizduoja erdvę ir laiką, šešių spindulių, aš lyginau pirmoje dalyje, šešių spindulių žvaigždės, kurios atsiranda iš saulės atėjimo krypčių vasarą ir žiemą ir laidos žiemų vasarą ir pagrindinės krypties šiaurės pietus, kurią nustato šešėlio lazdos, trumpiausia šešėlio lazdos kryptis, išeina šešių lapų rozetė. Aš jau rodžiu, čia dabar, kur ją galima pamatyti, va, patitavo išeina rozetė, kuri paskui keliauja per visą liaudės meną, nuo kanklių iki karsto visur. Ir aš rodžiu ten, kad yra kosmologinis simbolis. Man atrodo, iš Šiauliuose jis yra ne vienai vietoj. Ir mes sakom, kad tai saulė. Bet šiuo atveju būtent saulės metinio kelio projekcija duoda taip kryptis, sužymi mums taip erdvę, pasaulio šalis ir kryptis, ir sužymi metų laikus ir laiką mūsų žmogišką. Taigi šitas ženklas yra erdvės ir laiko simbolis, ir paskui jis įvairiai naudojamas, liaudės mene net nesiverčia liežuvis. Kosmologiniuose tuose vaizdinėse priemonėse, nes kai tas pasaulis, va, kurį kūrė saulė ant žemės plokštumos savo tėvimų ir laidos kryptimis, kur žema laiką ir erdvę, jisai paskui vaizduojamas visuma pasaulio. Juk yra ne vien tik tai žemė, yra dangus, ir dangų yra dievas, ir tarp žemės apskritimo, kurio mes gyvename, ir dangaus apskritimo, kuris yra aukščiau, yra erdvė, kurioje vyksta tas gyvenimas čia. Ir yra dar aukštesnė dieviškoje erdvė. Tai liaudės menų vadinamuose verpstėse, mes puikiai žinome, kad tai darbo įrankis. Tai darbo įrankiai neįprasta, kad būtų liaudės meno kūriniai. Viskas, kuo mes dirbame, yra praktiniai įrankiai. Tai ant tų įrankių mes matome tą pasaulį vaizdą. Aš čia parinkau vieną prieverpstę būdingą, o kitą nebūdingą. Ir dažnai va, čia irgi pamoka, kai kažkas inovatoriškai padarė, ne? Tai pažeidė tradicija. Visada būna va skrituliai, čia tokie žaliukiai, gali būti dar trečias skrituliai, bet kas čia nelaiko? Sakytų, tu čia fliuksuoji, jau čia pažeidė tradicija. Žiūrėk, dar viena pamoka. Jeigu tu žinai tradiciją, tu gali ją kitaip pavaizduoti, tu gali, nu, bet tai nesulaužimas. Tu tiesiog, pat jūs nesuprantat, ką reiškia tie hieroglifai, tai aš jums va taip pasakau. Bet tą patį. Ir labai žiūrėk, kai vaizdavo man čia, tai iš tikrųjų tarsi jau. Jeigu gaublį išskleidė į dvi plokštumas, tai du skrytulius, pusatskrytulius. Vienas šiaurės, kitas pietų. Ir tu sakai, čia žemė, tai čia žemės rutulys, ant plokštumos. Tai čia žemė, čia dangus, čia tas, kas tarp jų ir tas, kas yra dieviško viršuje, tai šitoje vietoje.
nesupranta šitų apsakių simbolių, rodo, va, žemės kalnas, tarp jų yra jungtis to kastantis stulpas, tai yra kas nori, kuris laiko dangų, o ten žmakus. O žvakės tai žvaigždės, va, saulė į mėnulį, bet tarp jų mano namelį, tai va čia. Va, dėl žemės kalnas laikos ant kažkokių atramų. Tai čia yra pasaulio medis, arba vertikaliai ištysantis pasaulis, kaip jis sudėliotas. Ir, reiškia, yra du pasauliai, žemiškas ir dangiškas. Ir virš dangiškas, čia jau tai kaip kažkoks sodas, tai užuomenis, čia pas Dievas. Tai noriu pasakyti, kad tas saulė kuria pasaulį, ir pasaulis nėra tik tai plokštuma, bet pasaulis yra ir vertikalus, o vertikalaus pasaulio ta viršutinį ištisimą vaizduoja medį žmogui. Aišku, kodėl, ne televizijos bokštas, net ne kalnas pasaulio, nes tokių kalnų mes neturim, nors žemiškas kalnas yra kalnelis, bet toliau eina iš ties tai, kas laiko dangų, ant ko laikosi dangus. Gali būti pasaulio medis ir pati dangus, savo kotų, ypač vertikės, ne pievės, tai yra didelės, jų kotos kaip pasaulio medžio kamienas, o čia būna kaip laja. Reikėtų rodyti, tas yra, jas tai yra pranešimas apie verkščių simboliką, bet aš norėjau parodyti visą mūsų pasaulį tokiu būdu pasakydamas, kad saulė nėra tik kūnas, nes dažnai mes sakom, kad saulė yra kūnas ir tas kūnas netgi galima knygą pavadinti dangaus kūnų ir nukreipia mus nuo reikalo, tai iš vis net ne kūnas, tai yra šviesulys visų pirma, šviesa, švieso judėjimas ir mūsų gyvenimo ir pasaulio, kuriame mes gyvenam atžvilgiu, mūsų gyvenamos erdvės kūrėja. Nekalbu apie visas, kai šilumos palaikytų ir taip toliau, tai kaip namų židinys, kažkas namuose kūrė jisai visą erdvę, kurioje tu gali gyventi. Tai iš čia pasaulio šviesos šaltinis, kurio, moksliškai kalbant, dinamika, judesys, duoda mums laiko ir erdvės matus, pojūčius, tiesiog pojūčius per regą, mes matome tą pasaulį kaip šviesos ratą. Ir kai mes kalbam apie saulės simboliką, Šiaulių miesto atžvilgiu, reikia tai turėti omeny. Beje, tai studijoje 20 metų visos tos kryptys aptartos, ir švietimas, ir šviesa, ir kūryba, ir ugnis, ir pasaulis. Ir kad būtent, jeigu šiandien kalbėtumėm dangaus kūnų įvaizdžiais, tai reikėtų pasakyti, kad visos energijos, taip sakykime, galimos, visos mūsų galios yra saulės galios. Anglis, nafta, viskas, išskyrus vieną. Bet tai ne tiesiog į saulės. Tai branduolinė energija, atominė elektrinė, jau dirba atominiam lygmenį, jau jai nereikia saulės akumuliuoti energijos. Atominė elektrinė, pati saulė yra atominė elektrinė, ten vyksta termobranduolinės reakcijos. Tai noriu pasakyti, kad būtent visos galios mūsų saulėje, na, buvo ten paskaitos, tam tvarkaraštį parašyta, kad yra apie saulę kaip apie dangaus kūną, pašneikėsiu. Tai būtent aš noriu pakalbėti atskirdamas. Mes skirtime šviesulius ir kūnus. Astrologas, pavyzdžiui, kai kalba apie tuos ženklus, jis nekalba apie kūnus, jis nekalba apie realų Jupiterį ar Marsą, kažkur atsidūrusi realias žvaigždes tikrasis, į kurias galima nuskristi, kurias spektrą temperatūrą galima išmatuoti, nustatyti šiuolaikiniais būdais ir cheminės sudėti ir kalbėti apie jas kaip nutolusius fizinius kūnus. Bet jis kalba vis tai apie ką kitą. Nu, kai teleskopas taip, na, išnagrinėjus, kad spektras nustato, gali net paskui nuskristi, nežino, kad tai kūnai, tai sukuria prietaisą, tai kūną nuskrendi, ten viską paėmė, atkirpti Jupiterio gabalą, ten Marso dabar atvežė ir naudoja pramonę. Tai ano pasaulio žmogus apie tokių minčių neturėjo. Jam visų išvelgia kaip į ekraną, kaip į knygos puslapį, kur pilna ženklų. Ir jam nesvarbu, iš ko tie kūnai susideda. Ar jums svarbu šventas raštas ant kokio popieriaus, ten labai parašyta. Gal jūs norite mikroskopu ištirti popierių sandarą ir rašalo dienų sudėti, jūs neperskaitysite knygos. Ir šiandien turime išėti ir gamtą irgi taip atsistoti. Ir vieną dalyką, tegu jūs žinome, kad tai kūnai, kad tai fiziniai kūnai, ar ne, bet galime vieną minutę perimti protą ir pamatyti, kad tai yra ženklai. Kad jų pasirodymas, dingimas, tam tikras padėtis mums kalba. Nes mes irgi nesame vien kūnai. Supykčiau, jeigu mane, pas mus irgi reikšmių pilnas pasaulis kultūrai įsilavimo. Ir šitie ženklai pilni reikšmių. Ir tos reikšmės sako, mums kaip laikytis čia, kaip gyventi ir panašiai. Ir mes atsižvelgėme jų kaip ženklų. Visumą ir čia elgėmės kitaip. Nu, kaip keliu važiuodamas, tau nesvarbu kūnai. Tai iš acetoninių ar aliuminių plokščių tie ženklai, ar dabar padarė, reikia jau kažkokius elektroninius, tau nesvarbu medžiaga, tau svarbu, ką tau sako. O ką jie mums sako, žvaigždė, saulė, mėnulis, ir dabar ką sako ir ką mums daryti. Kai pas būrėlė,
puikortuose irgi rodė ženklus, reiškia, ką man daryti. Taigi ženklai yra pagrindas kalbėtis, pagrindas prognozuoti, pagrindas keisti elgesį, nes jeigu ženklai pastovus, jeigu jie paveldėti iš protėvių, jeigu jie yra ne dabar sugalvoti, ne kokią asmeninį pavadinimą, neįsigilinusi, taip savo tebe, tai šitie ženklai mums turi iš tikrųjų priversti keisti savo elgesį, keisti savo mintis. Kaip knygą perskaityti, sako, jau su manimi ne aš ne tiek, kaip paprašnekė, aš perskaičiau knygą. Aš jums kitas žmogus, čia jos asmenys, man turbūt sakė, sakalauk, kaip visą biografiją. Viską išverpičiau šiandien, aš perpičiau dvi knygas, tris per patikai. Tai mes taip turim gyventi. Bet taip gyvent, reikia pažinti ne kūnų, to ženklus. Dabar kalbant apie saulę kaip apie kūną, tai čia link pabaigos. Ir aš rodžiau tą pasaulį. Tai kas buvo saulė tame pasaulyje? Iš tikrųjų, kūnas, ne kūnas, ne kūnas. Man labai patiko, kad atvertė čia, kai mano knyga apie dangaus ženklus pašyta į tiekų kalbą, jinai ten dėka jų vertimo pastorėjo, beveik dvigubai, ten jie dar visokių išnašų į čiekų įvedė tradiciją, papagrindė papildomais čekiškais papročiais ir kita, kad tai yra tiesa, išplėtė. Tai jie pradėjo nebės telesą, telesą čekiškai, dangaus kūnai. Aš sakau, negalit rašyti čia, aš rašau knygą ne apie dangaus kūnus, apie dangaus ženklus. Nušviesu. Ženklus tai gerai, znamėniai ten ženklai, bet kaip įkūnai, aš sakau šviesuliai, ir jie sako žodžiai, mes nevadinam šviesuliai, šitų dalykų, kūnai, aš sakau, negali būti, kiek juk anksčiau nebuvo žinoma, turi būti kažkur. Tada pradėjo vertėjo knystis, dasikasi iki 15 amžiaus šventų raštų biblių ir rado, svetla kažkokie, tai šviesos, dangaus šviesos. Ir sako, ačiū tavo dėka, vieną žodį naują išdeldėjom, reiškia, čia kur kalboje, ir to visą visoje knygoje jau nebekūnė. Mes turim vadinti tai, kad nenukreiktų mūsų minčių neteisimą reikmę, nes kitaip mes kalbėtume apie dangaus kūnų šoveikį. Kodėl fizikai nemėgsta astrologų, astronomai, fizikai, astrologų, jie kurtosi bėga, nes tie kalba apie fizinių kūnų nėra tai poveikia mums. Iš tikrųjų, tai yra nonsensas. Čia astrofizikos žinios turėtų pagrįsti jų poveikį. O ženklų nereikia astrofizikos žinių norint pagrįsti. Ženklai kitaip. Žinau, puikiai galiu parodyti, kokį ženklą matysit, kaip tai. Tai dabar grįžta, o prie kūno grįžta, norėjau kūną parodyti. Ir tai neprieštarauja kūno pažinimui. Va, žiūrėk, tas pasaulis, nu, gal, ar nežinau, grįžti prie tos skaidės, bet jūs patys pasaulį, kągi, virš mūsų gaubtas dangus, dengti nuo žodžio. Nedaugelė kalbų dangus reiškia dengti. Čia dengti dangus. Jeigu dengti nutėlus, tai ką tu ten pamatysi? Tai žemė apdengta dangaus, prie tvirto žvaigždžių, tvirto stiklinio ar akmeninio skliauto, indoeuropiečių tradicijos senas tikėjimas. Žemė ant vandens, plūduriuoja aplink vandenis, gaubtas užgaubtas ir skylutės danguje yra žvaigždės. Skylutės. Pro jas sunkiasi šviesa, bet ne saulės. Ne saulės, nes virš to dangčio yra ištisinis šviesus sfera, švieta. Daug tos vadinimo. Rojus, vėlesnis krikščioniškas jau pavadinimas, šviesam žinoja, reiškia, paukščiai skrenda, kai godžiau, tą gerbę ant kaušo, ten praplyšus dangui į dausas. Reiškia, jinai randa skrisdama paukščių taku, paukščių tate angas, pro kurias paukščiai pralenda į tą viršutinę sferą, kurioje ištisinis švytėjimas. O žmonių vėlės seka paskui paukščius. Ir paskui saulė yra paliūdimų įvairiausių tautos, ir jos irgi pralenda už dangčių dangaus ir atsiduria dausuose. Ir dausuose jau tampa to dieviško šviesos vandenyno ar išrenų, ne tik atdalinė, įsilieja. Tai pradėkit, koks gražus pasaulis, paskui susėsim su šiuolaikinė fizika. Žmogus gimsta žvaigždėlutį, žinot, žvaigždės negalima rodyti pirštų, nes gali į kokią nors ten rodyti, bet jeigu į savo pataikysiu, tu nežinai. Tai tada tarsi uždarysi tą angelę. Tai angelas. Čia gali juoktis, bet mitologijoje, poezijoje, mene viskas tik angelė tavo. Kiekvienas žmogus čia turi savo angelę. Angelą. Ir ta angas išpysta spindulys. Tas spindulys pasiekia kūną, pereina per kūną ir tas kūnas per kūniškai atsitelėtų. Labą dieną. Iš kūnas, aš mano vardas Jonas ir aš archyvas. Kodėl? Nes kad mane, kad mano kūna eina dangiško išvieta, tas spindulėlis. Jeigu kas nors jį nukirptų arba užkimštų tenai, aš nukriščiau, tai kūno nereikia, kad jis ten kur išsitrauko į žemę, o jau spindulys kur dirbtų. Tai jau jis ir dirbtų ten. Jeigu kažkas tebuvo, tai grįžtų atgal ir ten pradirbtų. Daugiau ta šviesa kūno neverktų. Kūnas būtų be dvasų, be šviesos.
Tas pats tiek, uždengti šviesą neaugus gerai, ne? Išaugus šaknis irgi neaugus, bet jeigu jis uždengs šviesą dangiškai, tai kas iš kur šaknų? Tai norimas žmogus, taip stovi, jo žvaigždė švietė, per kūną eina, per kūnišką tą šviesą, kūną pakelinti, kad 90, vis tiek pakelia. Pakelinti šviesą, jis vaikšto, kūrė ir medžiasi, kad tą žvaigždė dar neužges. Taigi noriu pasakyti, kad gyvenimas yra toks, kad tu įsikūnėjai tavo kūnė tą dangiško išviesą ir ne vėl įsikūnėjai. Ir mūsų protėviai, kad įsikūnėtų greičiau ir viskas grįžtų į savo pradus, kad galbūt, jeigu toliau filosofot vėl iš naujo galėtų susijungti ir atsirasti naujam padidelę, tarsdama galbūt kažkokią istorinę atmintį ten genetinę turėdama dar toliau viską, reikalinga sudeginti žmogų. Jeigu vat, jūs į ką į žemę, nu tai pamažu supus, bet kai sudegini, reiškia tai, ką kūnas ėmė iš žemės, per anais pavyzdžiui, žemė yra, o ką paėmė iš dangaus, tai kaip šies. Ir tas kosminis vandeninas, daug, tas ištisinis švytėjimas, mums atrodo, jogi nėra, kosmonau, tai ten praskrido ir nerado nei ženklų, nei dievo, nei dausų, nieko nėra, viską paneigė. Ir visi nustoja vaikščioti bažnyčiai, šventyklai, ir kokiais ten tais pramanais tikėti. Bet dabar pažiūrėkite, juk saulės, ar saulės supas, taip saulės. Jeigu aš parodyčiau, ką reiškia saulė šita, o saulė šitam šitoj pasaulėžiui, tai tik viena iš angų. Ne saulė švieso šaltinis, o švieso šaltinis yra virš dangčio ir saulė tiesiog didesnė anga, pro ją ateina šviesa. Žvaigždė tai mažus angelės, o saulė aš nežinau. Ir ką jinai čia žemė įtitinka, ir kas čia jau reikėtų tolimesnių tyrimų, be saulė. Dar palyginu planetas, kurias jūs tai puikiai menininkai šiandien atvėrėte mums, buvo didžiulis malonumas matyti tą. Sa pasaulė, bet tai ne tik pasaulė, ta dieviška šviesa, va ta didelis skritulis, ta dieviška šviesa, gal tik tiek, va, tokia anga, tiek matome, jos dar daugiau, jinai spinduliuoja visus šiaulius, ir tas planetas, tos kūnus tokius, kurie sukas apie ją, ir kurie nuo jos visiškai priklausomi, ir kurie susiję su mūsų kūnais, tai astrologijoje tai čia tiesiogiai. Bet dabar žiūrėk, kokie jie mažiukai, tai čia didžios planetos, žemė dabar būtų iš šitų, bet atrodo šitą. Arba šitą, dabar bijau įspainę, pagal dygį, tai vienas, du, trys, va šitą, jo, jam. Tai, aš dabar neatsimenu kiek skaičiukų, kiek, jeigu saulė būtų rutulys, saulė rutulys, va, jeigu saulė būtų tuščia vidurė, ją būtų galima sutalpinti beveik milijoną tokių rutuliukų kaip žemė. Įsivaizduojate? Reiškia, žemės atžvilgiu, saulė, iš tikrųjų tarsi tą šviesą. Ir be tos saulės nebūtų viso šito pasaulio. Tai tos gausos, tas visas meldimas, jis karkūnui, tos visos maldos, aukštiausia dievo, aukštėjo minėjimas, visą kitą, jeigu fizikas dabar pasakyti, tai yra pati saulės energija, garas, kurias neįspinduliuoja. Ir jos yra baigtinės. Ir pasaulis yra baigtinės. Va. O kai karkūnas sutampa pavasarį, nusileidžia ir atgaivina žemiškus kūnus ir prikelia gamtą, kas įvyko dabar, tai irgi astronomiškai pagrįsta. Pažiūrėkite, kodėl? Todėl, kad po pavasario lygiadienį saulė ima būti virš žemės daugiau negu po žemė ir pasiekia atitinkamą aukštį, kurį mes fizikai suprantam kaip spindulių krypimo kampą. Statesnių kampų pradeda krypti spinduliai, bet pirmiausia jie praeina per žemės atmosferą, viršutinės plazmos dalis, kurio viršui. Ir dalies atspindi neigiamus spindulius, ne iš dalies, gerokai atspindi neigiamus spindulius, ozono sluoksnis vadinamas, kitus praleidžia. Ir kampas būna toks, kai būna kampas pakankamas energetiškai ten paskaičiavus toks jau tokio statumo, kad plazmoje viršutinėse sluoksniuose prasideda elektriniai reiškiniai, kurių iki galo biofizika neišaiškina, dar tik vadina atmosferinė elektra ir prasiranda žaibas. Tai ta žaibas liūdė, kad saugiai pasiekė atitinkamą aukštį, kuris jau paveikia, veikia gyvybinius dalykus ir dabar sprogs ne tik kiaušiniai, bet ir grūdai visą prasidėjo. Taigi pirmas karkūnas iš tikrųjų apreiškia mums gamtos prisikėlimą. Tai šventas Jurgis, kuris smeigia stėlę, didelę gamtą. Bet iš tikrųjų, jeigu fizika, tai viskas teisingai. Tai kur tų mitologinių vaizdinių žiūrėkite pačią saulę, jos kelią per dangų, tam tikrai jos aukštį ir viskas paaiškinama. Žmonės šitą matė, kaip jie mato iš žemės. Iš kosmoso, kaip dabar ten saulė, ten kūnai, dabar jie vienas su kitu. Ir tai sako, niekur čia nenusišnekėti. Karkūnas yra saulės galių. Perkarkus, ir tie, kurie pasistatė saulės elektrinės kolektorius, pamatys ir jį, kaip jau žiūrėkite, kaip per kūnas sugriaudė, kaip gerai per kūnas reiškia pakrauna jau geriau jų saulės baterijas. Ir tiek mažiau už elektrą reikia mokėti. Tai vis kalba apie šių miesto vis tiek vaizdinį, įsivaizduoju. Tai dabar pabaigai
ką aš dar turiu pabaigai pasakyti jums. Ai, priminti strategiją mūsų 20 metais. Sakyčiau, visai pamokanti strategija, bet palaukit, kur jinai. Oi, čia taip, strategija vėliau. Čia dar aš turėjau apokaliptinį vaizdą nupiešti, kad jūs pagazdinti. Nes visi galvoju, nu, saulė šviečia, mes gyvenam, viskas bus gerai. Bet žiūrėkit, saulė yra nu, beveik 5 milijardai metų, žinot. Ir saulė yra dėl pamoji štukė, tai yra nedidelė žvaigždė. Jei liko iš viso būti nu, apie 4 milijardus metų, 4,5, kiek noriu. 4 ir 4. Jotinga, ne? Konferencija, iškesėdė mokslininkai ir čia dėl susigyčia, jie viską turi nubalsuoti, kaip Seimonai. Ar 4,5 ar 4 milijardai metų? Vyčiasi, kalasi, o gane tenai, salė sėdė senukas. Ir labai perginama. Ir kiek? 4,5 ar 4 milijardai metų? Ir staiga balsavo, kalėsi į mokyklos 4,5 milijardų metų dar šviesalė. Senukas va. Jo, mes gyvename inžinieriai, mums baisu, bet iš tikrųjų tas baigsis ir po maždaug po 3,5 milijardų metų, kaip dabar manoma, Saulė išsekins savo vidinės branduolinės kūrą vidinį ir pradės viršutiniai sluoksniai jau dabar tada tą pagrindinį kūrą naudoti. Ir kai jinai išteks, kaip aš darysiu širdinį, jinai pradės plėstis. Dar 3,5 milijardų. Po 3,5 milijardų žemėje čia lava, visur saulė viską išdegins, nebus vandenų, nieko nebus. O dar 3,5 milijardų visko žemė papuls iš žvaigždės, išsipūtusios milžinės žvaigždės automaziją. Ir paskui jinai dar labiau nusimės, toks ūkas atsiras. Ir nedidelė mažytė dar neišsipūtinė žvaigždelė, prie kurios ar nėra nušluota visą gyvybę. Ir kada kokia nereikia išsikalti būti. Reikia vystyti mūsų Šiaulių ir kitų mūsų Lietuvos technologijas šitą linkmę, kad mes suspėtume per 3 milijardus metų surasti naują gyvenamą kosminę salą ir persitiltume. Ir aš kažkiek taip tikiu, kad tie šiauliečiai ateities bus pirmieji šitam kelyje, su savo ženklu, su savo stėlė, ją ateiti iš mūsų gėlių bus tiek, kad kosminį miestą mes susikursime kitur. Nejokinga. Tam tik tai vieno reikia, nes atsižiūrėti patiems vienas kito neužgraušti. Ir kosminė ateitis bus netokia baisi. Tai saulė greitinė, bet 3 milijardai metų mes dar turim, mes, mūsų vaikai ir taip toliau. Todėl nepergyventit labiau. Tas senukas bereikalo ten, to pusę milijardą metų reiškis. Na va, ir va, kaip atrodo žemė, čia dailininko piešinys po 3,5 milijardų metų, jau čia va vis. Nu, po 4, gerai. Tai, nu ir pabaigai dabar grįžtum prie man mėliausio, vis tik aš atradau Šiaulius, dėka Rūtos, visgi žinojo, visi šito žino dalykus, bet nei įsilietęs, nei ką buvau, nei iš vidaus patyriau. Tai dabar, nuostabiausi, tu dalykai pagal mane, šitas darbas, ta aukšto kolona, jinai daro šitą žmogų milžiną, čia yra milžina, iškyli pateltas aukštyn, Šaulys, va jisai čia, ką jisai mums mena, viską. Ir dabar nėra ko ginčytis, ar jie mena Šaulius, kurie čia gyveno, ir be kurių nebūtų pergalė Saulės mūšė, ar mena Saulė, žinoma, tie Šauliai be Saulės negyveno, ar vadinasi Saulė, ar Šiauliai, mes tai neturi reikšmės, nes Saulės mūšė, tai vyko Saulėj, na, Saulė tarpityjo, tai yra vadinasi lygelinio dieną, tai iš tikrųjų sprendėsi tamsos ir šviesos, ar draugausime, ar kariausime, ir kariausime, kas laimės. Tai va, laimėjo gyvenimas, laimėjo Šiauliai. Įdomu būtų, jeigu būtent to laimėjo. Tai baisus svarstyti, gal irgi gerai gyventam, visur būtų kalavijuočiai čia vaikščiotų, kalbėtam būtent tą. Bet ne, mes laisvi, mes gyvi, mes kūrėme. Ir šitas vaizdinys yra nuostabus. Ir dabar, kad čia, va čia tą sąmonę. Taip, čia stovė ta Šaulė. O čia paimtė uždėta Saulė, Šaulė ženkta. Saulė. Ir žinau, kad aš jau žiūrėjau, sakau, čia diena, lapkričio 20. O kada Saulė jau šitas Šaulys išeis, kai bus Kalėdos, kai bus žiemos saulėgrįžo. Saulė keliaus toliau. Bet paskui jau sugrįžta į Šaulius. Į Šaulių patraulių. Dabar miesto strategija, kuri tikrai šitą pasirinko kaip pagrindinį 20 metais Šiaulių miesto įvaizdžio rinkodaros strategijos gairės. Matot, autorius, gal ne visi spėjo paskaityti, aš baimės, kad nežinosiu, ką pasakyti. Rūta vakar viskas studijavau, skaičiau šitą. Ir perskaitęs, aš išsiskyriau savo keletą vietų. Ekspertai, nu čia daug kas prašyti, aš perskaitau tik tai išvadą. Ekspertai pateikė 3 skirtingas miesto įvaizdžio kūrimo rinkodaros kryptis. Iš jų paskui pasirinko vieną. Tos 3 kryptis jūs matot. Pirma, Šiauliai. Šiauliai, Saulės miestas.
kuri pasirinkta dabar, ir tos antrai trečia, iš kurių buvo taip patrenkamasi, Šiauliai skandinaviškas miestas. Po šitas pasakyti, kodėl skandinaviškas? Tie skandinavai, apie tai, ką aš pasakau, kažką prisimenu, bet kodėl jie? Mes patys prisimenam. Taigi, trečia, Šiauliai miestas sankirtoje, sandūroje, tai yra originalų ir marginalų miestas, kuriame dera skirtybės. Kaip jūs dabar žiūrite į marginalus? Maršus, šeimų maršas, vėgėlė, ten visokių, čia marginalų prie viso čia. Kaip su tais marginalais? Man tas marginalai skamba kažkaip neįtikina, aš nenorėčiau būti marginalas. Čia aš manau, kad tie strategijos kūrėjai tyčia du tokius neįdimus parašė, kad šitą pirmą galėtų, nedėjojom, kad Šiauliai Saulės miestas. Tai dvi tokias vat iškišti, kurių galima atsisakyti, rimta studija. Buvo iš trijų renkamas, iš tikrųjų nėra pasirinkimo. O aš siūlau gerbėmėjai, vat savo paskaitos išdavoje, vėl mąstyti mitologiškai. Puiki strategija. Ir tie du atmesti turi būti taip pat įgyvendinami. Kodėl? Todėl, kad reikia jos išversti lietuvių kalbą. Į mito kalbą, į tą lietuvišką kūrybą. Ir tada viskas atsistoja sovietas. Paverčiam skaidrę toliau. Vat tie ekspertų viršų ir aš persakau. Šiauliai Saulės išvadavimo miestas. Ne šiaip Saulė, Saulės išvadavimo miestas, kur Saulė išvaduojama, kur pasauliui sugražinama šviesa ir kur to šventybė, prie ko prisilies, prie to Saulės objekto, to meno kūrinio, ar kur? Kur, ta, kur atėjęs tu pamatai tą mitą Saulės išvadavimo, o Šiaulė jį tiesiog primena. Tai visur tas mitas veikia, jis veikia, kaip sakiau, Indijoje, visur, visur. Ir krikščionybės mitas veikia visur, o kur jūs važiuojate, pajusti jį gyvą. Į šventąją žemę, į Palestiną, į Sako, aš buvau šventoje žemėje, mano draugas, tikrai? Nudėjau per stanciją, su pistus per porę, daugiau va čia aš ranu skuostę. Sako, tai kur taip toli važiuoju, tai pradėjau, kai, o ko, tai, kai ten tikra šventą žemę. Sako, tai gali Kalvariją, Smilinė, Vėdį gali, ai, ne, ne. Kodėl gi ne? Kodėl mes skandinaviškas miestas? Mes baltų, mes lietuviai. Saulės įtvadavimo mitą geriausiai judė mūsų kalba, mūsų tautosaka, mūsų mitologija. Kiti, nagrinėdami indų, ten skandinavų, kitus mitus, remiasi mūsų medžiagai, jeigu jos nebūtų, jie sobėjotų iš viso, ar buvo taip ar ne. Tai žiūrėkit, persakau, Šiauliai Saulės išvadavimo miestas, antra, Šiauliai lietuviškas, baltiškas, ne skandinaviškas, lietuviškas, brūkšnelis, baltiškas miestas. Todėl su Latvija ir su kitais Baltijos miestais jis turi ką supišnėkėti, apie ką kalbėti. Trečia, Šiauliai darnos pergalės miestas, telkiantis skirtingų prigimčių galės. Nu, tie marginalai, jie tiesiog kitokie, nereikia jų bijoti. Jeigu rozetė pradės pusės mėnesio bijoti ir tą minusą panaikins, elektriką reikia skiesti. Jau sakiau šitą. Tai čia mes turim juos priimti ir su jais kurti. Ir tik tai žaliacija čia ne elektra, turi būti orumas palikta. Būk toks, kaip esi. Man įdomu, nes aš galiu matyti kitai, kitomiškumą jausti. Taigi Šiauliai atviras ir draugiškas miestas, kuris telkia skirtingas galias ir kurios veda į pergalę. Ir traukia čia visus žmonės. Sakė, buvau Saulės mieste. Nu, ką tu važiuoji, sako, Stokholme ten pas mūsų. Ne, aš buvau tikrai Saulės mieste, Šiauliuose. Tai aš nesakau, kad čia dabar reikia įgyvendinti tai, ką aš sakau. Aš tai sakau, kaip pasakos patarlės, kaip mintį nukreipiančios, kaip mintį nukreipiantis keliai, teisingų keliai, tai būti savimi, išnaudoti savo protėvių medžiagą, neapsimesti nieko. Nevaidinti ką nors, kaip ten sakė, keistuolių miestas, kur bus varžybos, kad paskutinis viską atvirkščiai. Bežvelniauti atvirkščiai, kad būtum kitokie, tarsi žodį, ką nors sulaužyti, nereikia. Reikia tiesiog atrasti savo savitumą, jis visiems būdingas. Kodėl čia Šiauliai nuo Saulės miesto? Sa, visi gali savinti, bet mes pirmieji prikėlėm. Dabar kelti Šiauliukų prisidarys aplink visą kitą, bet pagrindiniai čia. Tai va kaip tos saulutės, gražus tas kūrinys, va Šiauliai ir apie jį sukasi planetos. Tiesi suka visos planetos apie šitą garbingą gražų miestą, kurį aš pats atradau šiandien. Čia tikrai norėčiau sugrįžti ir manau, Rūta, sugrįžti ne vien dėl to, kad čia baltų tokia ypatinga paroda, bet tų kūrinių, kuriuos jūs kūrėte, tik daugės. Kaip užbaigčiau? Užbaigčiau ačiū žodžiu. Ir aišku, va tokiu gražiu Dalios Stavauskienės kūrinio, kūriniai visus zodiako ženklus paėmė. Kai jis suko aplink šitą kaušą, kurį jis atsidė pasaulis, kad važiuoja visas. Galbūt galima būti Šiauliuose ir šitos mitologinius vaizdinius, bent kurioje vietoje taip pat iškelti. Nebūtinai milžina, kokį padarysiu visai ženklais, kad tai žmogų tavo visos prigimtinės galios,
kurių visų tu naudoti negali, kol bent vienos iš jų nepanaudoji, o kurį vieną pagrindinę, nu, tai laikas, kada tu gimi ir tas ženklas, tai gimtinė galia, prigimtis, kuri paskui tau duoda galimybę ją naudojant, jeigu net kito nieko nespėsi, geriausiai panaudoti savo žmogiškas gimtinės galės. Čia būtų galima nukreipti į žaidimą vosinę astrologiją, kaip šitie ženklai gali tapti kelrodžiais kiekvienam žmogui, pagal jo gynimo datą, kaip įkvėpti, kaip tam tikro psichologinio tipo prigimties žmogų, pasakojant jam pasakas jau ne apie dangų, o apie jį patį, jį kosminį kaip kūną ir pasitelkus tą patirtį, kurį dar didėlį ir net ne žodžiais, o žvaigždėmis užrašyta. Ir galbūt aš nebuvau prie, man teista, aš taip jūsų, aš nebuvau prie samės laikrodžio ir nebuvau, kaip visą laiką nuotraukose ir kai nuotraukose atrodo, kad visada buvai, kad visada ten buvai. Iš tikrųjų šiandien norėsiu. Tikiuosi po mielo prieimimo ir pabūsiu. Ir kai mačiau, kad stovi toks aukštas gnomonas tas, su to milžinu, to, kuris mums sugrąžino saulę ir ne tik saulę. Aš nekartoju istoriją, žinot, ir iš tikrųjų vyko tas mūšis ir taip pat su saulės susijęs padėtimi grėsmingo, kai neįtarėjai pažįsta būsena žemėjame į tamsą. Galbūt tam galima būtų visada gnomonai duoda iš valandas tas anei šalis. Bet bent jau pietinė šešėlis, kuris visą laiką slenka va taip pat, ne, ilgėja arba trumpėja, niekam nesisuka. Jis buvo trumpiausias, per šventę saulėgrįžą vasarą, ilgiausias per žiemos, per lygedinį kažkur čia. Ne. Tai visada buvo vaizduojami ženklai. Toj gnomonikoje visada buvo žodėko ženklai, tai kartu ir kalendorius. Saulės laikrodis kartu ir kalendorius. Be žvaigždžių kalendorius. Jo šešėlis. Vidudienį rodo, kuriame zodiako ženklai yra savo, reiškia 12, o ne 12, šeši ženklai, kokie viršūnės, ir šešiais laiteliais matėte, ten rodo, paskui šventovė, į nulį pažemių. Tai tam tatelėje, o pietinis takas yra, nu aš nežinau, kaip jis ten yra platus takas, bet pietinis takas, kuris baigėsi tą, kaip ten tą koplytėlę, vadinasi, kur į tą pietinę, kur pati pastatėlį, koplytėlę, sprenko. Tai vat jėga, iš esmės yra saulės kelias, o vaizduotas per žvaigždę. Tai šešėlis visada įrodo, tik ar mes pažymim, kokiais pažalom, ar mes žymim, ar ne šešėlis, tai rodo, bet galbūt nėra ženklų, tai kaip ir galbūt ten. Tai galima būtų ten, arba kitoj vietoj kažką kūrėt panašaus, panaudoti tuos ženklus. Ne vien kaip menis kūrinis, bet kaip ženklus, kurie atitinka tam tikrą laiką, kai ateini tuo laiku, jos yra versaulė, tai supranti, kad pasaulis atitinkamo į būseną. Kad tu šito laiko pradėsi negaliu, o tai tam tikrų dalykų savyje sukelti, sužadinti, kad tai tau. Kad tu atitiktum laiką ir erdvę, kurioje gyveni, kad tu nebūtum čia svetimkūnį savo pasaulyje. Tai nežinau, baigčiau tuo strategiją savo matymą, aš pasakiau, gera strategija, tik tiesiog reikia sugražyti lietuviškas, baltiškas, šiaulietiškas. Šaknis. Ir nebūtinai ten turi būti aišku, čia visi žemaičiai, ar čia aukštaičiai, aš sakau, ir menininkai savo darbais man patvirtina, kad ir Šiauliai yra ir kai jūs susirinksit Seime, gal, o kam balsuoti, ir tą priimam, ar ne, ir šitą yra, na, oi, kaip čia įdomu, o kaip tada bendrų sutarimų, vėjo čia, ir visi par bendrų sutarimų pridarė, ir tam ir priešintam pasiūlymui. Ir visi išėjo patenkinti, jo žmonės sako, mums gerai ir tiem gerai. Menininkai tai daro, kuris tik kam sunkiau, be strategiją kūrent, jūs tikrai tai galite padaryti. Tai gerai, bičiuliai, tada nežinau, kiek laiko, viršiau, neviršiau. Aš žinojau, kad bus gerai, kad bus taip gerai. Labai, labai, labai ačiū. Labai ačiū. Turiu ir klausimą, bet Jonai, ir jums sakiau, ir kas sėdi va viršui pas mus, matot, saulės ženklai, mes va, pasiėmę, vartojam va, viršui ir dekoras, būtent... Čia visos kalendorius vykti. Nu, tai viską mes, viską pagal paskaitą, taip ir gyvenam ir vat, kolegės Rita Asta, Gintautas kolegos sėdi, Dalios Talauskė, nes darbus mes naudojom kitą vat, baltų kelio kelionių akcijoj ir dalė leido naudotis, jinai kadangi baigė Šiauliuose, mes vienam kultūriniam dalyvavom, dar tada buvo lokanginė, tai dalytė leido naudotis ir mes dovanojom keliautojams
Nu, visur sąsajos. O aš norėjau klausimą apie prieš paskutinį, vat, jūsų pasiūlytą, tai žinai, superinė. Klausimas jums, ir čia labai daug intelektualų sėdė. Pavyzdžiui, klausimas toks, kai aš esu irgi, na, nepaslaptis lietno kultūros, baltų kultūros žmogus, man va, šitie dalykai, man širdis dainuoja, kad tai yra mūsų tapatybė. Bet lygiai taip pat susidurėm su kitokio mąstymo žmonėm, kur negali būti ištauliai, nu kaip čia, tai gal jaurinė gražiai pasakys, nu ne, tie antitradicionalistai, kur savaime, bet kokioje miesto tapatybėje turi, nu savaime būti kitaip, bet netradiciška. Nemokau gal teisingai žodžiais įvardyti, bet gal ir supratot, kolegos, kad, kaip čia baltiškas, lietuviškas, va, turi būti, va, pagal tai originalai, marginalai, kitokius žodžius imti, o kitokie žodžiai neša visai kitokį turinį, krūvį, emociją. Žinot, trūta, čia panašiai kaip ateitų anglakalbė ir viską pavadintų kaip nors angliškai. O jam išversti neišėna, nes jis kalbos nežino. Ir kam tai kas pats pasakyta. Tik tai pasakyta, tarsi tu būtum nelietuvis. Čia vėl tas pats. Galų galiu tarnybą šitą sakinį dalį. Saulės išvadavimo miestas. Kas girdėjo mano visą pasakojimą mitinį, kaip išvadavimo saulė. Nu tai sakys, tai kad čia lygiai ten senovinė mitologija. Ir kur įvyko saulės mūtis? Prie saulės. Ne? Ką kada išvadavo saulė? Eina, saulės išvadavimas tai nėra, kad kažkas saulės. Skaitėliu, va, žmonės ginasi prie saulės, tokie sutapimai. Nu gerai, dar neaišku, darim, užrašę saulę. Saulės, saulė įkyvančios grėsmės dieną lygiai. Dar vienas sutapimas, išvadavo saulę. Patai išvadavo saulę. Tai istorinė atmintis, mes nuolat ir pasako šitą, kodėl saulė išvaduota, miestas išvaduotas. Ir kodėl tai kažkaip susijęs su nuolatiniu pasakojimu, kad saulė reikia nuolat išvaduoti. Todėl, kad ir dabar saulė grėsmės dieną. Šiauliam. Tai kai važiuoja iš Ukrainos, tai visi savai paduokim ir niekas nesakys, kad čia būtinai turim senoviškai šarvai, sakysim, kiti šarvai. Tai čia amžinos tiesos. Bet ir žydai, pavyzdžiui, kalba apie prieš 2000 metų vykusį nukryžiavimą, nors niekas nieko nenukryžiuoja. Bet tai paverčia metaforomis, kurios įkvėpia šiandien kurdinį, kai kunigas kalba, net jeigu jis tą mitologiją kalba, tai jis neatveišia ten būti anų laikų žmonėmis ir daryti taip, kaip jie daro. Jis sako, būtent, kaip ta mitas, mitas turi įkvėpti dabartinius vyrus, būti milžinais ir kurti kaip jie, nebalsuojant ar taip ar taip. Gal kartais reikia, bet dažniausiai jis stengiasi suderinti priešybės ir priešybės įgimsta galas. Man atrodo, šitie žmonės, kai jie išverkumė lietuvių kalbą, bet tą jau norėjau pasakyti. Tik mums, vat, man, taip išeina, mes baigėm universitetus Skandinavijos mieste ir mums atrodo, ten yra geri pavyzdžiai. Taip, taip jie tiesiog nesupranta. Tiesiog, kad skandinavai labai kreipia dėmesį į savo būtent šaknis. Ir mes pagalvojame, kad nuo jų pasimokyti. O jie, tai pavyzdys to, kad reikia kreipti dėmesį į savo šaknį, savo kultūrą, į savo žemę. Va. Ir nereikia nuo jų žiūrėti, o nuo jų žiūrėti, kaip tai daryti čia. Todėl visi universitetai, visos emigracijos yra teigiamos ir gandų įsklidimas teigiamas, jeigu skrydės jis atneša snape ant šito rato nutupęs vaiką, o nepalieka tenai. Mokykimės iš gamtos, iš paukščių, iš augalų, iš žemės. Ir nereikės vaisių eiti maksimą varfą ir pergyvent, kad kiniečiai kažką sutipa mūsų kažko neparduoda. Nu taigi mes patys viską galim. Bet jie man sako, dar aš nėra. Aš sakau, pažiūrėkite tą priklį, kiek darbo. Man kažką tik turi duoti, paskui kažką turi užmokėti. O tu negali pas darbo padaryti, parduoti vaisius ir išmokėti pas savo. Galim, senukas, pažiūrėk, turėti ir parduoti, nes jau būtų. O ten geresnį vyzdą maksimą, aš vėmiu savo tikrai būtų. Dievai mano, kokie žiaurus ir nesanos oboliukai maksimai. Kur jie iš viso tokie atsirado? Ten kažkokie... Iš vaško galo, ne? O čia senuko. O tokie atrodė, kad tie mažyčiai plyta. Senukas neprašo darbo. Nu, tiesa, tiesi. Tiesa, kur mes turim, čia gali ir ekonomikai šitą mintį. Mes visą laiką nuolat šnekam, bet tik kalbėjome savo žodį, savo kalbą. Ir todėl nesupykite, aš ir sakau, nu, kūrinys, nu, kam jį objektų vadinti. Kai yra tai projektai, žinoma, objektas, integracija, inovacijos, edukacijos. O kai jau padarėjai, tai nesakyk, kad aš projektą pristatau. Projektą pristatai tik tai, kol nepadaryta. O kai jau pristatai kūrinį, pristatai eilėraštį ir ne projektą naujausią plokštelę diską, o būtent savo dainų rinkinį. Tai iš tikrųjų, tai
labai svarbu, kaip mes kalbam. Tada ir mūsų mintis krypsta į save, o šiaip krypsta, kai kalbame tarp projektinių žargonų, žinoma, ir kodėl tie projektai eina, kur seniau jie tą daro. Tai va, čia sutaikomi tie žmonės. Tie žmonės, kurie kaip tiek va taip žiūri iš tokio modernizmo, jiem reikia paaiškinti. Jie nuvažiuoja, jeigu į Norvegiją ir patys pasižiūri, kad Norvegai taigi nežiūri kur nors, kaip nors ten Tanzanijoje, kur ir jie pasidarė, sakysime, iš savęs. Nu, tiesiog vis taip, suprantam jūsų istoriją. Taip sakant, senesnė jūs nenutrūko, gal taip ėjo, noras buvo laisvė, nebuvo taip pat okupuoti. Mums čia tiek sunkiau. Taip mokykimės veikimo būdo, o ne kopijuokime veikimo vaisių. Negaminkime kinietiškų prekių, darykime lietuviškas ir patikėkit, kad ir brandesnės, kai žmonės pradės gyventi geriau gestinis, rinksis. Kaip ir maisto, kaip ir viską. O mitologizuoti, suveikšinti meniniam lygmenį, menininkai puikiai moka. Aš nustebęs, man sako, Šiaulėje radau kaip dvasingą miestą, ne tik archyvnas gražus, bet tie kūriniai šalia, kurių jūs gėdamas jie ypatingi. Todėl nuoširdžiai kartais, kai ko nors pasigėdė, tai pataikau. Šiandien nėra ko pataikau, taip yra. Nu, kaip suomu. Aš suprantu, tai ačiū labai jaučios patrūkėjai šiandien. Tikrai labai puikiai paskaita. Turiu du labai smulkius klausimus. Tai turiu žodį pasakoti apie patikėją, kuris pasakojo apie visas žvaigždes. Tai turiu klausimą, kaip čia parduodamumas. Ar jis papasakoja savo vaikam ir vaikaičiam, kad ar jis perdavė tą savo išminčių toliau ir ar jinai nenutrūko, bet ir nepasiliko tik pas jūs. Ir antras klausimas dar būtų. Dėl zodiako ženklų, jūs jas taip ir vadinat, nors jūs kai galit pakeičiat lietuviškų žodžių, ar lietuviai turėjo bendrą pavadinimą tam pat kūnų, tam visiems jiems, ar ne? Kodėl? Ar turėjo bendrą zodiakui pavadinimą? Jo, nes jis jau žodžių pasikėtų. Ar jis gal jį ir vartoja, bet tada ar tas įdomas? Tai klausimas, aišku, atviras, tai reikėtų pasigilinti, bet jeigu manyti taip, kaip aš pirmoje dalyje pasakiau, kad tai va čia atveju, Rūta, bus geras klausimas ir geras pavyzdys, va tam prieštant. Jeigu įsivaizduotimo, o taip matyti ir buvo, kad zodiako mes nesukūrėme. Nes zodiaką čia buvo sunku sukurti pusę metų, kai vakaro žaro susitinka su ryto žaromis vasarą žvaigždžių dar nematyti. Tu negali tokio gražaus matematinio dangaus kelio žvaigždžių padalinimo į 12 sukurti. Ir bendrai manoma, kad zodiaką susikūrė Mažoje Azijoje, na, ten arčiau pusiaugų, tuose kraštuose, Viduržemio jūros tradicija, paskui plinta. O mes gintaro keliu priekiavome su tais kraštais. Nu, labai senų dalykų, kur tai žino. Ir važiavo, žinoma, ne tik pirkliai. Vėlgi visada eidavo žvaigždininkas, taip metraškas įrašo, kuris sekė kelią pagal žvaigždės. Reiškia, jis ten nukėdavęs, netaikybą domėjus. Jam įdomu buvo, kaip pas juos navigacija, šitą visą sistemą, kalendorius, visi tie dalykai. Jie atsivežė zodiaką, visą ratą jau, kuris ten užgimęs buvo. Ir kaip lietuviška klaviatūra, jeigu iš Romos atsivežtum, reikėtų paimti, kai kurias raidės tam išmest ir lietuvių štai UV sudėti. Ir sveika klaviatūra nebe lietuviška. Lotyniško pagrindo, bet lietuviška. Tas pas čia, tas zodiakas, matyt, atkeliavė šia sudidūrė. Nu, kokie čia skorpionai. Mes nuo senų turime ten elnę. Vat per kalėdės visi jau laukia, tai mes jau nekeisim. Čia pats elnė. Dviniai tvarkoja, pas mus dviniai, ne ožys, ir pas mus ožys, mes aukojame, ir jie čia turi. Ir tas tada tapo toks, tai jis lietuviškas, kai lietuviškai sutarpintas lietuviškoje kultūroje, kaip ir daug žodžių turime. Pasirodo, kad koks toks žodis ten iš Baltarusių, ten į slavizmą. Bet ir taip jau suaugia, kas skamba lietuviškai, sėjasi lietuviškai. Tai bet kuris stipri kultūra svetimo, ką įgyjimo, kai visumą jau, visada subiški, kitaip sakant, nedaro jos svetimkųjų, įjungia, nuinstaliuoja į savo kultūrą. Reiškia, reikės nutiesti ryšius su tais dalykais, kurie mums yra, kad tai gyventų. Va, tai pavadinimas tokiam zodiako kilmės pataiškinėme, galėjo būti, kad ir zodijai gadino. Nes Mažeikiuose, kaip minėjau, čia pirmoji dalys, aprašyta, kad morė eina vaikinti tie kaukiai persengia ožys, gerdė, kas čia rodžių, raitelis ant žirgo, šaulys tenai, kareiviai, raitelis ant žirgo, žirgas, tas paskutinis ženklas, išvegsti kailiniai, kailis, visi ten yra. Jų 12 rašo, pagrindiniai, o paskui visokiai kitokiai jau, daktarai, čigonai, ten, nu, prisidėjus, persengiai. Čia, nu, žmonės paprasti. O idėjai navidinės būtybės naitina ir tuos 12 vadinės duoji įgėjais. Ten parašyta, vienintelis apsūdžio, mažiai reikės, iš jas susirenka persenindžiai, eina vėžti tos morės vadot, nes saulė, jinai apsirėkštą ramą, kad išvadot pasaulyno mirties morės
ir duoti. Latvijoje dar seniai jūs vadina kūinė, kūinėkai. Ten kūinėkas, kūja, reiškia, kojukus. Lietuviškai kūja reiškia lasdą pagal į kūjį. Ten kojukai, nu kojukai reikia sudaryti, čia tai ir tai prikaltas ant jau užlipa. Bet to jie ir žinai. Didelė, eina tokia va, kaip tas auksinis berniukas, nu ne tokio aukščio, bet eina irgi tą mušti. Tai yra tų pavadinimų įvairiai, tai gali būti, kad kai perėmė reiškinių galėjo, tai pasiūrėti. Slavų tradicijoje tai paliūdė. Slavai perėmė zadžia, kad jie sėlionė keičia, jis klasikinis, bet labai seniai, ir greikiškos tradicijos, ir ten zodį arba zodį. Galbūt žiniai galėjo ir tokį žodį naudoti. O šiaip, kai išverčia, tai žvėrių ratas išėjo. Ir senuose žodynuose žvėrių ratas, ar ruoštas dangaus žvėrynis. Bet čia jau kaltis, matyti, iš kaltojimis. Tai va toks kelias. Ne visi kaip tas savo pačiai geriausiai kilmė muzikas, mes jį pakeitėm. Taigi mes galim imtis, skandinti, bet jie turi būti kontaktiniai, kad įjungti į savo tradiciją ir neprieštarauti. Atvira visuomenė ir tada buvo. Ten nebuvo valstybinės kalbos komisijos, kai savo, bet jinai turėjo stuburą. Jie juos sutarpindavo. Galų galiai ištardavo taip, kad galiai tik ištart lietuvis ir nesigėdėjo. Profesorius. Pernok. Ne? Profesorius. O Vidūnas sakė žmogus, aš čia kaip pavyzdžiui, žmogus, kuris ištarė žodį profesorius ir už nutaukėjimo ribos. Nes jie lietuvis taip turi nesiverti. Neativerti lietuvis. Jeigu verti, tai viską, tai tu gali visą ką jau daryti, kalba, tokių dalykų. Ten turėtų būti už blokuoja tie vertybės. Tai atsakymas būtų toks. Ir kartu jūsų klausimas sako apie hipotezę, kaip tas studentas atgėdavo iš ten. Tai čia buvo su lietuvintas, subalbintas, susietas, su jau žinomais, jų niekas neatsisakė, o nežinomus papildė ir pakeitė į mitologinius dalykus, kurie žinomi mūsų pasakos. Nes dangui negali nieko būti, ko nėra kultūroje. Knygoje nieko neužrašyti, ko negali papasakoti. Tu pasakoji, pavyzdžiui, tu užrašyti. Net ir šiai, kad kažkas tau užrašyti ir įtartumai, tik iš tenės. Dangui yra antriniai. Apeigos teigimės, papročiai pažinimas. Dangaus ženklai, dangaus ekranas. Ačiū už klausimą. Dar buvo klausimas, ar perdavė Petras. Jo, teisingai, manau, kad ne. Žadėjau dar važiuoti patikrinti, ar Petras gyvas. Vis net nebūtų laiko. 39 metai. Galėtų būti gyvas, dar tą kartą tik pradėjo išeiti. Gaila, bet 40-20 vaikos penktos atėjo žmonės išsirauja. Tai, kad jis tardo tuo abejoju, nes gyvenimo sąlygos pasikeitė. Tas būkinis gyvenimas, kai išbėgdavo šieną, pasibėgdavo ir vaikui kažką rodydavo senelis, matyt praeityje, manau, kad ne. Daugelis dalykų baigėsi dabar. Kai kurie tęsis, bet ne tokie sudėtingi. Tautos, kalba, tarmė, persidodavinėje, bet čia ypatingas sąlygas. Daugiau tokio žmogus neradau, dar buvo keletas žmonių, kurie daugiau žinojo apie dangų, o kaip minėjau, pirmoji dar iš šitą žmogų šviečiausiai planetą. Planetarmė jis nustebė, tai vežiant dalykų. Ir dabar aš bandau tą surimą kovaliausiai. Gal žinom, jis tai gali suprasę, tai buvo antropologinis mūsų, man aš jį pasikviečiu, dar bandau iš, kur tas yra. Ir aš ištrauksiu šitą filmuotą medžiagą, kaip jis planetarmė kalba. Nežinau, ar pavyko, nes planetarmė dausų. Dar turėsim tą medžiagą, jinai jau senavo, tai šiek tiek nėra. Nedimu. Taigi aš jums klausimą. Gal kas nori? Aš norėčiau, pirmiausiai, tai didžiausia pagarba ir dėkingumas už tą lietuvišką kalbą, to posėlėjimą ir būtent ir tokį drąsų jos kynimą ir tų svetim žodžių ir tų raidžių svetimų. Ir ypatingai man įstrigo ir aš jau kiek kartų vis kartoju žmonės. Jūsų posakį, man atrodo, prezidentūra atsiemant Basanavičius premiją, kaip sakė, jūsų buvo gražiai pasipuošęs apeiginiais baltiškais rūbais, sakė, atimkit man rūbus, atimkit papuošalus, atimkit man turtą, aš turėdamas kalbą viską susigražinsiu. Tai yra auksiniai, tiesiog gintariniai galbūt žodžiai, ar jūs tenai sakė? Taip, ten sakiau ir būtent čia tas pavyzdys, kad aš žarbai nieko nesako, o kai kalba yra, mes kalbame, kalbame ir atrandame kalboje, kad apie tai kalbėti ir mes ne viską pamiršome. Taip neturėjom kur sudėlėtų žodį, plaviškai, jie čia yra, galima atkurti. O jeigu būtų knyga, jeigu būtų prarasta, tai reiškia būtų kalboje neišlyga, užmiršta, atmintė neišlyga ir galimybė atkurti, nebent knygą rasti. Arba kokius įrašus akmenyje ir skaityti kažką.
Tai taip dažniausiai atkuriamos tradicijos, kurios išnyko pilnai, pavyzdžiui, kokiam šumerų ar kažką mes randam raštus ir tada bandom perskaityti. O mūsų gyva kalba yra. Kol kalba gyva, joje keistų tokių dalykų yra. Nu, ir tada šitai paukštis, paukštis. Pirdininkas pradėtų juokti. Klausyk, kalba ne vien etimologija, kalba ne vien žodžių istorija. Kalba yra žodžių poezija ir jie sustomba tik tai taip. Lietuvių surimos tą savo sąlygų nepadės. Tai menininkai šitą jaučia. Ir nebūtinai namokslinis būdas jisai tiesiog yra patvirtinamas, rodomas, bet kalba gali būti poetinė. Tai negali būti skambėti, ar ne kalboje. Ir dainininkas arba menininkas gali susieti dalykus, kurių mokslininkas nedrįsta susieti, nes tai netitinka jo atkurtos iš kada sandaros. Tai kas daug drąsų, tai sugriautų bendrai bet kokią galimybę toliau kurti, nes mes peršokome į fantazijų pasaulį. Todėl jie apsitveria tokia tvora. Ir saugosi nuo visokių astrologų, šarlatanų, nuo liaudės etimologų, dar kažkokių žmonių. Tai įprasta kaip chirurgas. Pradės čia klausyti, kad žmonės šneka ir džiausiai, tai ten numirsi. Todėl turi būti šalia menas, turi būti šalia kurie kiti, kurie... Va čia tai galite laužyti mokslinius. Mokslinius dabar sukurtus stereotipus, mokslinės hipotezės. Tik laužant jas atsiranda naujos teorijos. Bet tą tradiciją reikia žinoti. Kaip Einšteinas būtų sulaužęs Newtoną teoriją, jeigu jis būtų jas nežinojęs. Bet nebūtų jos sukūręs. Tai būtų žinoma tamsa, kaip namų gerai. Buvo pasaulis tamsa, tai visas apgaubtas, atėjo Niutonas ir šviesa, iš Niutonas, o po to atėjo Einšteinas ir viskas tau, kas dar neaišku, nes tai nauja teorija, nesuprantama. Eina toliau. Bet kalba čia mums lietuviams vaidina pagrindinį vaidmenį. Su italų kalbininku kalbėjau Lansa, kaip pradės. Stefanas Lansa, Kaunėlis. Įdomų dalyką pasakė šiuo atveju, Ažuolė. Tai dėl kalbos. Aš sakau, mūsų kalba yra šitai kaip konstitucinė vertybė, iš aukščiausia valstybinė apsauga. Nu tada tokie žmonės pasidėjo, va, ir yra. O dabar jau tas trupučiuko kliūdo, kai ką nori šitą visko panaikinti. Konstitucija tarsi neleidžia, nori atsaukti, tada taip. Sako, jūs sako, kieti rašėte kalbą kaip pagrindinė tapatybės bruožą, su ko Italijoje, ne, Italijoje nebūtų. Italijoje to nėra įrašyta į konstituciją, o kai mes bandom įrašyti, dabar mus vadina tada lingvo fašistų. Na, Italijoje tą vadelį fašistų pasigengė, bet po, nes tą filmą žinoma lingvo fašistų. Sako, todėl nepavyksta. Bet sako, Italija neprapuls, jeigu net kalbą prarastų. Ir sako, kaip tai, ne kalba, sako, pagrindinis tapatybės. Nesuokima tai, nes ilgamžė daiktinė meninė kultūra, skulptūros, paveikslai, menas. Italas turi dar su ko tą patintis. Mes, medžiai, žolai, peltės, žalčiai, gyvatės, kažkūnai, kur ten mūsų, man yra menas šiandienis, taip, bet dar tapatybė dar nepakanka. Dar yra karta, kuri tik atėjo iš kaimo. Tai mūsų kalba jungiamoji dalis. Ir Lietuva atsikūrė būtent tik atsimenant. Jeigu mažas tas lopinėlis, kur kalbama lietuviškai, bet jo pagrindu atsikūrėm. Kitą paliekam, be gailėsčio, kur spaudu, palikti iš žemės. Dar labiau, kad atima dar į žemę, kalba dar lietuviškai, jos tirpsta, bet čia sienas pastatė. Ir staiga sienas reikalinti dar 21 metų. Na, iš vienos pusės dar lieka, bet čia nuimu ir atsidaro, nepasiruošę būti savimi. Nesakau, kad nereikia, galima nuimti sienas, jeigu tu tvirtas. Galima neimti atvaras gardus viską, jeigu tu tvirtas, jeigu tu valdai adelės, jeigu tu neimsi jos išsvarstys, mūsų adelės bėga. Ir sako, skaitėt 2050 metų, iki 50 metų. Galiausiai bus prasta. Bet skaitės, toks raštas. Aš irgi neskaičiu, man kur skaitė žmogus. Pažiūrėjau, jis priečia tą klausimą, kurio sienos ir migrantų priečias, bet reiškia, taps darbo jėga ir gimstamų padėlis. Atvirai, be baimės, šitai sakom. Gali taip būti, bet ką mes neturim kiaušinių, to grūdės ir vietą galėtų dar savo vaisių. Tai jau ne tik, kad vaikų pavydavo, bet nu, patys taip palikyti, kad neturime. Jūtų, nežinau, bet kai parodžiau pasaulyje, kurie yra mėgsmose, po 2,5-4 milijardų metų, tai ir tauta nežinau. Ir toliau, kad pratęsti gyvenimą tą saulį, kada sugrįžtų ir pašviestų mums, o ne kažkur ten stanai kitiems, tai mes turim savesnį įgavęs. Nors vėlsime saulė viršvies, bet tai, kad aš tą saulę, kad mano laikai jam kaip. Atleiskite už tos nukreipimus, na, bet kaip pasukat į tokias rytį, kaip kalba, man iš tikrųjų, aš suprantu, šiaip pagonis, lenkų, kai mus bandė atversti mano įtikėjimą, kad tai kiršdami naują kalbą, visada atvirtina, kad kalba jų pagrindinis tapatybės ryšys ir draugė kalbėti lietuviškai. Patikėkite ne dėl to, kad
kažkaip, kažkokią neapykantą kalbą. Jie norėjo mus padaryti savais. Savais. Ką tu čia kalbėti kažkokią, reiškia, ten kažkokią mužikų kalbą, ne? Sako, kodėl. Ir tas vaikai laikėsi šito, kad tu vieną dieną praveikėjo. Suprato, kad holokas, įtinga holokas, basanavė, kad holokas yra atlinė Lietuva. Bet ir vidinis nusistatymas, todėl tikrai ne. Nebent čia dėl to, kad provės, kad mes rimtai dirbom ir ištrūkom iš jų. Aišku, čia dėl to, kad orientuotis į teorę šalis, čia šiek politinių gal labiau dalykų. Bet gal dar kas nors prašau, dar aš noriu paklausti dėl saulininkų. Kartais mes esam vadinami saulininkų tauta, dėl to, kad turim tą pasaulėžiūrą, tautišką tikėjimą, saulininkai. Man šiaip labai gražus žodis. Ar čia, ar esat girdėjęs? Kažkas čia turėjo, ne? Negirdė. Man atrodo, kad kažkas net yra net šaltinį paminės, kas tą žodį paminėjo. Visų labai abiejot, kad jau patas, bet tikrai iš kažkokių mūsų didžiai vyrių. Ar tai man kažkaip, žodžiu, tautai paskir savo saulininkai, mes saulininkai. Pasiriausia, neįti LKŽ ir tenai įvesti tą žodį. Na, šiaip ir jeigu jisai bus. Taštos, jeigu bus. Jo, tada tikrai ir bus. Būtų gražu ištraukti. Ištrauktas, jeigu jūs šiaulietė, man pasakėt saulininkas ant liežuvio galo, prie parko yra viešbutis saulininkas. Su saule, buvo dabar kažkaip kitai perleidintas, bet buvo. Ir ta, kaip čia, ir į pabaigą einant Šiaulis Saulės miestas, tu net norėtų nuneikti, tu nebegali, kad mes darėm dar universitetas buvo gyvas, konferencija Saulė pasaulio kultūrose, tai Jonas Nekrašius, jisai vat suskaičiavo ir palygino pagal kitus miestus. Mes turim tiek daug gatvių pavadintų Aušros alėja, Saulės takas, daug daugiau negu kiti miestai ir įmonių, įstaigų, organizacijų su šaknimis Saulė ar su Saulė, Saulėtekio gimnazija, renginiai, festivaliai, Saulės žiedas, Aušrinė žvaigždė, Saulės vaikai, tau Saulės mieste, renginių ciklas. Tas iš tikrųjų jau dabar gali sakyti, istoriškai taip nuo 77 metų pradėjau tą patintis. Jo, 750. Turbūt taip pačia laimės. Ir nuo 77, nes Dangiro Mačiulio straipsnis yra mokslo, istorijos mokslo daktaro. Ir jau, sakykime, nebe vieną kartą ir mes tą turim. Mes tai, dabar turim. Jau kartą, gerą kartą, jau bus antros. Ir vis tiek džiugu, kai yra ta tapatybė, kada, vėl, itin modernistai, kodėl čia taip banalu, saulė šviečia visiems. Bet mes taip ir sakom, ką savo darbais mes, kaip turizmo centras, Agnė, Šiaulių savivaldybei už įvaizdį atsakingi, ar ir laimės tau Saulės miestas sugalvotas, tas ciklas, sakykime. Bet tu tai ir darai turiniu turėk auginti. Kol tai yra tik vienas sakinys, tai yra, iš tikrųjų, yra deklaratyvus. Ir kada mes kažkokiais mažais žingsneliais, darbeliais auginam ir prisijaukinam, kaip gražiai visą tą intelektualų tuščius, aš sakyčiau, mūšius, žodinius, ta prasme, diskusija labai gražiai pastatė į vietą sportininką. Mums reikia spalvos ir rūmų, norim būti Saulės miestų Šiaulius, iš skirtingų miestų, gal šiandien Justina Žvėgda taip ir sakė. Ir sako, mus kur galiu važiuoji ir visus vadina Saulės miestu. Kam be laužyti iečių dėl to Saulės ir sauliškumo, darykim gražių darbus. Vat, šiandien vienas darbas, jūsų ateivimu, visiškai naujos mintis. Pirmą kartą mes išgirdom apie Šaulį
zodiaką, saulės ženklą. Tiek, kiek šimtą metų, tiek su miesto įvaizdžių mastom, diskutuojam. Nu, vat reikėjo, kad Dievas aišku. Čia yra mylinis, ir įvietė, jinai čia bus išteikti svarbiausiai. Ir šiaip, jau, aišku, miestui labai saulės kelias būtų svarbus, tas bent keturios pagrindinės šventės, viena iš jų svarbiausiai turėtų tapti ne raso šventė, o rudens sugerinti, kadangi saulės, tada saulė buvo iš tada jūsų visi. Nu, kaip šiaulių dienos tai yra, būtent per Baltų vienybės dieną. Ir jūsų šiauliečių pastangomis tą Baltų vienybės dieną virto. Čia yra irgi, jūs turėtų suvasti, jeigu šito nebejotimo. Išlaikyti ir galabdžių, kad visą Lietuvą tada... Mes formaliai dėl oro šiltumo atkėlėm ten savaitę pusantros nuo rudens lygiakinio, nes beveik turbūt 90 kartų visą laiką jau lyja kaip miesto šventai, bet va tą Baltų vienybės dieną turėtų, man jau sakyti, švenčiam, bet turėtų į Šiauliuose, aš manau, būti ne vien tik folkloristų, aukuro klubo, o irgi per įvairias formas daugiau turinį pateikti, o dabar jinai dėje turim pripažinti daugiau folkloristų reikams. Aš netgi galiu čia pakomentuoti, kad tai jūsų sąrašą paskui šiandien tas tas. Iš esmės, aš nedirbu dar tikrai tiek ilgai, kad būtų toje srity, bet atėjus ir pasižiūrėjus, šiaip elementus, kurie yra daromi, išlenda tas jūsų, kaip sakot, kūrėjo intuityvumas, nes visi tie trys punktai, kas ką daro, jie iš esmės tai įgyvendina, va jie pasižiūri kažkokį atskirą elementą, taip ten kažkas lietuviško, baltiško įdėta, ta darna tai irgi kažkoks renginys, kuris tam apjungia kažkam, ta prasme, jie trys tie punktai, jie yra, žinau, gal labiausiai du paskutiniai, nes saulės išvadavimas jau toks specifiškesnis, bet jos matyti jaučia, kad žmonės intuityviai įdeda į tą savo, čia jie aišku išreikšti yra. Šičia. Ir turėdami tos tris aiškiai išreikštų punktų, dabar mes galime netgi sąmoningiau juos jungti. Nes per tą matyti pajutimą vis tiek būtent šitie ir iš pasipalą daryti. Ir kaip net kitą savaitę rinksimės pradėti svarstyti apie paraišką, teikiant, kad Šiauliai Lietuvos kultūros sostinė. Tai net šitas yra idealiai gerai. Mūsų išskirtinumai tapatybei. Kultūros sostinė, tai galim. Nežinau, tik paraiška buvo. Paraiška ir paskui jau kažkur įmasi. Ten konkursas, bet tai net jeigu nelaimėsi, vis tiek tai yra labai svarbu mūsų tapatybei. Kaip aš sakau, mes pirmiausia baltai, paskui galim būti žemaičiai, aukštaičiai ir taip toliau, paskui lietuviai. Europos piliečiai, pasaulio piliečiai, bet nevėkim nuo savo tapatybės, kuo mes esam. Tada jie bėgs pasižiūrėti visų. Na, dar bėgsi baltų kiekį, tada į pizzą, tagu tik bėgai bėga pasižiūrėti. Džiaugus, jis važiuoja. Ačiū, dar čia labai. Saulė Lietuvos per daug pretenzinga. Taigi sakė, kokie čia Šiauliai Saulė, kokie Lietuvos, yra Saulė bendra kosminė, nereikia sąlygos. O ten kurie būtent turėjo mums. Čia jūsų. Saulė Lietuvos. Ir Saulė Lietuvos tamsumui gali pačiam ne tik Lietuvoje, bet visam pasaulyje. Nu, čia toks. Kaip čia antakė? Link buvo fašizmas. Aš daug žinai, nori atsidurti pasaulio centras, Dievo išrinktoji tauta, ir žinai, ir kitiem dar mokyti gyventi. Jis toks net jis pats. Štukus. Lėka.
Šitą buvo įvaizdą, ne? O 10 minučių, kad atrodo, galiu kalbėti? Ne anksčiau čia? Ne. Jau, kada turėjau būti? 15 lygis turėjau būti. Kas to? Kada tai šiandien? Aš manau, kad jie parčiau kausliką. Lygiai, man atrodo, kad aš dar labai atsiprašau, bet dar prieš jums išvykstant, kad paprašyti jūsų autografo, vainikuoti. Kai jūs tai oratorius, jau tiesiog kalba už auditoriją, taip puikiai buvo.